呀，哈，哈，嗯，嘿，mano mokiniai, jūs tūkstantį dienų ir tūkstantį naktų sunkiai treniravotės, kad galėtumėt palikti šią mokyklą. Bet tam, kad aš būčiau ramus dėl jūsų ateities, jūs turit padaryti paskutinį iššūkį. Padaryti ore virvutę? Nugalėti Feihau kaimo banditus? To jaus! Ne, jaunieji žiogai. Jūs turit išlikti nepastebėti ir neišgirsti. Žinoma, meistrė! Valgydami tai... Kad čia neįmanoma. Bet early 20s, tai tipo, aš buvau labai slanted į tą dešinę, o 20s, aš nežinau, nu tiesiog kažkaip heitino visi, kad čia... Nu, tipo, man atrodo, ten buvo labiau tas sentimentas, kad, žinai, tipo, kam čia rodytis, žinai, labiau tas gal sentimentas. Yeah. Ir ten, man atrodo, 20s liktais buvo pats pirmasis gėjų paradas, ir ten yra tas legendary, kur gražulis lipo, nu, jie buvo ten, žiauriai daug policijos buvo, jie buvo net aptverti kažkaip, nes ten pats pirmas buvo, ir ten yra, buvo susiradęs straipsnių, ten gražulis šoko per tvorą lipo. Čia ne, taip, čia dar ne tas, kur gražulį nešė. Gražulį nešė kitais metais. O tai skatinantis kas pasikeitė, Paulio, kas, kuo tau gėjai patiko? Kurio vieta jau įvyko lūžis, kad tau padėjo? Gal nepatiko. Nu tai va, nepatiko, o kuo dabar jie tau tai patinka? Jo. Nu, tai aš tiesiog gal suaugau ir supratau, kad visiškai yra nesąmonė turėti kažkokį tai nusistatymą prie žmonės su kitokia seksualinė orientacija ir viskas. O ką galvojai tuo metu? Kas tau sudarė tą nusistatymą? Tai vat, nu, čia reikėtų kažkokį tai dekonstrukciją pasidaryti. Aš nežinau. Tau reikia hipnozės seansą padaryti. Aš sakau, kaip jau sakiau, Monikai, man atrodo, kad tiesiog tuo metu buvo gana populiarus sentimentas, kur tipo, kam čia demonstruotis. Ir kažkaip, nu, aš vat ant tokio šoko, kad maždaug kam... Aš įsivaizduoju. Kam jie čia, nu, toks debiliškas bandos. Bet įsivaizduoju, Paulių, bet kai jis būkit iš uždarų durų, kur jis... Jo, nu, tipo, gali ten po kaldrą daryt, ką norit. Taip, tai grinai, vat, kai pamatysit porą mano tų Facebook'o posto, tai... Literally tokį vos ne prieš savaitę mačiau furistų grupėjai. Tai, ką aš ten parašiau, tai vos ne lygiai tą patį mačiau furistų grupėjai prieš savaitę, kur kažkoks šiam penkių dėdas pasipausino. Tai aš taip pat mačiau 2009. Ne, visi pakeitė. O tu nemanai, Monika, kad Paulius, bučiuodamasi su vyrais į lūpas, bando kompensuoti savo visą šitą dalyką? Kas tu, Oskar? Vykti jiem, ar ką? Ne, nu, tipo, tu Oskar atgaus ten prašies, ar kas yra? Tipo, kad aš griftinu atsėti. Kad tu, tipo, bučiuoja su bičiais ir, tipo, nu, tu gražulį darai, tu, tipo, apsimeti ne to, ko esi, nes gražulis iš tikrųjų yra homosekas apsimetęs, kuris žiauri, kuris bando pray the gay away, jis bando pykčių iš savęs, išspausti iš savęs gėjų. Jisai, aš jaučiu, gražulis prigeria arbatų, koldreksų ir guli po kaldrom, kad išprakaituotų gėjų. Ir, o tu, manau, irgi galbūt, būtų labai jokingi pašketų, kad aš tipo jų nemėgstu, bet aš dabar griftinu, kad aš jų draugas esu. Taip. Nu, va, tas tokią teoriją. Tai va, tas 2009 Facebook'o postas toks tragiškas, eiktų šeikt. Jo, šiaip, Wild West buvo kažkada, va, tie Facebook'o postai pirmi, ta prasme, ten yra tokių nuomonių, tokių... Kas man durniausia, kad ten, pats durniausia mano tie Facebook'o, tai, nu, vadinkim juos tweetais, nes jie taip ir atrodo, kur tiesiog tu pasirašai ten tekstą trumpą kažkokį ir išmeti į Facebook'o. Tai... Patys durniausiai jie yra 2009, nes tada yra tėvų Facebook'ai ir jų daugiausiai yra 2009, paskui šiaip nustojau tą daryti, bet 2009 man buvo 17, tai čia dafiga metų jau, ir pavyzdžiui, mano broliai dabar yra 16, tai, nu, man tai atrodo daug normalesnis, negu aš buvau jo metu. Bet tikrai, nu, tai kas buvo? Aš ten tokius mėšlus paustinau ir tokius šūdus veikiau, ir dabar aš savo bratkį matau jis tų pačių metų, ir tipus normalus bičiukas. Kas pasiūrėjo? Ir aš nesupratau, what the fuck tada? Nu, nes, nu, blemba, nu, mes nežinojom, ką daryt. Žinai, tu pirmą kartą gavai, čia kaip tie žmonės, kur, žinai, pirmo mašinos atsirado su užsukamu priekiu, tai va, pip, pip, ir kur hebra, ten į laukus, ba, su tais akinukais. Tu pirmą kartą, tu pirmą kartą, tu, blėt, tris metus ant karvės jodinėjai ir dabar tu motorą po šikmetu. Ir tai va, pip, pip, brr, ir tu važiuoji, brr, ant 16 kilų per valandą. Tai aišku, kad tu visus ten išdaužysi, blėt.
Pirmos dvi mašinos, girdėjau šitą istoriją, kad pirmos dvi avarija mašinos... Avarija padarė. Padarė avariją. Ir pirmos dvi mašinos. Kur buvo miestas, kur buvo vienintelės dvi mašinos. Nu, ten... Susipiso jos kažkodų. Taip. Jo, ir jos galiausiai kažkur važiavo ir vieną į kitą pylį. Taip. Nu, tai čia tas pats. Mes... Nors 1000 kilo spindulių nėra kitos transporto priemonės. Ta prasme, tu kaip lietuvės buvai pripratęs, kad tu sėdi ir tavo mintis žino tavo babą, tavo draugai jo. Ir kažkoks formas mažas, o dabar visas pasaulis. Tu atsisėdi ir tu, ir tu tipo dedi ten nacistinius memus, demotivacijas ir žudai savo ateitį būti prezidentu. Vieni pagal tas taisyklės, bet labai jau pasigyvę. Bus vienas mano toks irgi Facebook'o, kuris šiai dienai, ten yra kontekstas, aš pateiksiu visus kontekstus, bet šiai dienai tai blogai paseno, kad aš galvojau jo šiandien net nedėt, bet nedėjau. Tie, kas dar nesuprantat, arba čia gal biškį neįvedėm apie ką kalbam, tai šiandien mes esam tokie savo memory lane pasislėpę, pasigulę, turim plakatų iš savo vaikystės, paauglystės, kuris Monika yra labiausiai tavo? Aguilera. Aguilera. Jo. O NSYNC-ai? Ne. Aš kažkaip visai nepamenu. Taip pat Timberlake'as tau ne tuo metu? Man, nu, man Timberlake'as patiko, bet jis ne NSYNC'u. Jo, jis NSYNC'uose jaučiu tik šokdavo, žinai, kad jau. Gali. Nes aš jo ne, nes aš neatsimu, ką jis tai. O jis buvo didelė dalis tos grupės, ar ne? Nu, penktadalis. Nu, bet žinai, kaip aš yra One Direction ir pora yra gražesni už kitus. Tai ar gerai, kurie tau gražiausiai iš One Direction? Aš net nežinau nei vieno iš. Tiksliau, aš turbūt visus žinau. Ir bando kompensuoti visą laiką. Apie gražius berniukus dar. Nebuvo, kad, pavyzdžiui, One Direction Harry Styles vis tiek visą laiką statydavo priekyje. Nu, ne? Nebūdavo? Ne, Zeinas statydavo priekyje. Gerai, va, irgi labai seksualus. Zeinas. Tai Zeinas irgi. Žiūrėk, sako, Zeinas... nežinau nei vieno. Jo, Zeinas statydavo. Zeinas šiuo seksualus. Zeinas skambalikis būtų benzo užvedamas. Bet, pavyzdžiui, Zeinas su Harry jie turi Zeino laidas, vaikai, savo sėkmingas solo karjeras, bet yra kažkoks, pavyzdžiui... Jie turi solo karjeras. Ne, bet kažkoks vienas yra feilas totalus. Visi jie feilai yra totalus. Kažkoks vienas jau ten kripto reklamuoja ir, taip, ir jau... Jie ten jau... Liam Payne'as, man atrodo. Šitas, man atrodo, jo. Jis toksai. Tai jisai Liam Payne. Tai jisai tikrai stovėdavo fone kur nors. O ką daro Liam Payne? Čia vienas tas, kur tipo akis viena žemiau kitos. Jis vis tiek relatively simpatiškas, bet jis jam, man atrodo, nepajo karjerą. Tai tam Zeinui ir Harry. Harry, nu. Bet o, Harry Styles, Zeina? Visi žino. Tau nepatiks, jisai toks maišytas, biški. Su kuo? Kuo priklauso? Į dešinę pavarėjai. O su kuo? Su kuo? Su jis šunim? Muslim, man atrodo, yra. Jo, jis muslim, jo. Ai, fū, tada. Lok, aš tau su... Nu, dešiniai, stipriai. Aš tau to įsiriosiu nuotraukai, pasakyk. Ne, tai ne tai, kad nepatinka, bet... Klojumo kitas klausimas, o tai kas jį čia įleido? Ne, nėra, kad jis man nepatinka, tiesiog smėlio lovoj pribūsta. Tau skamina labai... Šitas? Ai, o jis, okei. Okay. Gražus? Žinau, tai aišku, kad žinai. Tai va, jis darom. Jo, jis labai gražus, taip. No. Neblogas. Zain Javad Malik. Tai gerai, tai NSYNC'ai. Tai, NSYNC'ai. Tai jis ten būdavo apie lygis. Zain Javad Malik dabar grįžo į savo... Jau žinot, kad niekur gerai neveda. Ne, jis dabar grįžo į savo valstybę gimtąją. A, jie, jis iškirpinė viskas. Jis dabar grįžo į savo gimtąją valstybę ir tokiam akmeniniam bokštą daro... kiekvieną rytą. Ir turi sėkmingą muzikinę karjerą. That society. Ir turi sėkmingą muzikinę karjerą. Jo. Tai o ten... tai kaip jų neužpisdavo su jo turuoti, jeigu jis visą laiką kilimą turėdavo visą žiūrėti? Turėdavo... Dominikas vis bando ribas savo... Jisai pamatė patestą. Vairuojančią moterį ir pisai galvą. Jisai savo producerės veido nėra matęs. Tik akis. Nu, taip yra. Nu, taip. Ok, tai va, gerai, Pauliau, tai tau Zeinas iš NSYNC'ų. Man Zeinas iš One Direction'o ir Harris, bet šiaip iš to laikotarpio tai aš jame nemalabai klausiau. Ir 50 centų, čia tokio neturim. Turim, va. Turim ir 50 centų, irgi klausiau labai. G-Unit, 50 centų. Bet čia jau labai senai. Čia, aš pamenu, buvo... Trečia, ketvirta gal klasė, tai Eminemo labiausiai klausiau, man turėjo trečioje, ketvirtoje klasėje, tai kas man turėjo būti 10-11 metų, jo. Jo, tai. Eminemas iš savęs dar buvo ir jokingas, jisai, nes pas jį, šitas repas tai buvo komedija, labai daug tenais, labai daug punchline'ų visokių, uh-huh. Nes ten, jo, nes ten prikolai visokie būdavo, dėl to ir tu klausydavai ten apie visokius ten apie tetas tratinamas ir ten panašiai.
Nu ir kai kurie repai būdavo tiesiog iš gyvenimo. Kai, kur, ne, nu, tai, kai, kai ten jau tas ten visiems sorry mama ir visi tie, tai jo, nu, bet nu. Šiaip jis iškilo, tie guess who's back, visi šitie, tai čia nebuvo žiauriai nu, jautru ir iš širdies. Šitas ne, ten visi tie supermenai. Bet, kad... tai... bet vienas labiausiai jo išsprogus su gabalu, tai buvo tas, kuris jis pasakojo, kaip jis šitą savo žmoną nužudė, išmetė nuo tilto ir paskui važinėjosi su savo dukra su mašina. Čia vienas iš pirmųjų jo didžiųjų hitų. O jis čia taip padarė iš tikrųjų? Aha, norėjau klausyti. Ne, jisai nepadarė taip, bet paskui jisai ten buvo vos ne pusiau teisamas dėl to, nu, kad čia insinijuoja kažką tokio ir jis tipo, ne, tai aš čia jokavau, čia, čia tiesiog daina, jo, jo, jis taip bandė vartytis. O ten, nu, artistai turi tokį išsivartimo kortą, tokią žmonės, kaip gali prisipažinti už vienas iš jo tramplynų buvo toks viškai žiaurus gabalas, kuris pasakė, kaip jis labai detaliai, kaip jisai nužudo žmoną, nu, kaip jisai, kai tu mane labai išknisai ir žodžiu, aš tave paėmė ir nužudžiau, bet jis šiaip tuo metu buvo, nu, sustokęs ir vaiką turėjo. Gera santoka, man tas buvo paškiuo. Šiaip tragiškai buvo, aš žiūrėjau dokumentiką apie tai, bet, žodžiu, ne apie Eminemą. Kas žiūri apie Eminemo santoką dokumentiką? Sen yra karai, kur va, ekonominės krizės ir žiūri apie Eminemo santoką. Tai čia 100%, tai žinai, kai visą tai, kas dabar aktualiausia ir, o, Eminemo santoką. Ir ką geras sužinojo apie Eminemo santoką? Nu, nebuvo jin laiminga. Ir viskas, čia 2 valandas reikėjo, kad pats pausiai. Aš galėjau intikę tautas rašti. Tai kur tu buvai, kai man tavęs reikėjo? O tai gerai, tai ko ten nelaiminga buvo? Anti-muslimų kažkokiam greičiausiai protestais buvo. Taip, kokia buvo Eminemo santoka, kuo jin buvo nelaiminga, kas ten buvo taip blogai? Papasakai. Nu tai ten dėl to, kad tai jo, nu tai jie su ta žmona iš labai anksti ir buvo pažįstami, labai anksti susimėtė, jinai labai ten manipuliuodavo ir gaslightindavo ir nu ten tokie super... Čia visos moteris. Super, ne, gerai, liuks, tai tu... Tai tu tai tu papasakoji apie tai. Nu tiesiog labai toksiški santykiai super buvo ir jie labai ilgai tempėsi ir tęsėsi ir nu nelaimingi buvo, tai ir viskas. Bet čia žiūrėkit dokumentai, kad ten visos ten yra the devil is in the details, kad aš čia tai pasakiau, tai čia žinai, dzin. Okay. Sekanti dokumentika One Direction. Sekanti dokumentika bus One Direction. Ne, mano sekanti bus, aš žiūrėsiu apie tuos iš Pietų Korejos. BTS. BTS, aš apie juos žiūrėsiu. Aš žinau Jimin. Aš sąmoningai jų vengiu. Jimin, aš žinau. Visada. Jimin, daugiau nežinau, tik Jimin. Chilsun. Ne, sugalvoju, ką tik tikrai. Zajin. Pirmą kartą tikrai sugalvoju. Rocket. Jimin, jis invalidavė žymėlį sėdė. Jimin, tu pataikiai. Visi kiti sugalvoti. Rimdai? Taip. Žinai? Jimin, tikrai žinau. Aš netikiu, kad visi kiti yra tikrai, ką tik sugalvoju. Ir Donatas. Prieš tai norėjo 2 donatais vadinti. Pasikorė vienas. Okei, ačiū visiems. O jau apie Lagelavičiūtę tai galima, blėt. Jo, irgi mes turėjom bitą apie tai. Taip, jūs jame dalyvavot, bet aš buvome... Supratau, tai, bet Džiminas tikrai yra... Čia nukirpsi tai. Džiminas taip, yra. Yra. Nu, o paskui jau nežinau, paskui jau galėjau sukurti. Džankuko nesakėjai. Džankuk yra, nu, Džankuk, nu. Kas tai, yra, jeigu pasakyčiau Džankuk. Ne, man pasakyti, man skaity kiekvieną BTS, Egis įdeda ekrane, kas yra BTS, aišku. Tikrai, tikrai tikra fotkėjų. Žinai, kur yra tie... Tos, kur važiuoja su Tomaši. Ne, ne, yra... Kas, kazakos. Ne, yra kur 8 jododžiai berniukai už akių kampučių patraukia visi stovai. Ok, gerai. Toliau yra V. V. V yra svajoklis, Hebros. Hebros svajoklis, ne? Toks... Šiaip iš tikrųjų iš fotkės... Jis yra dreamy boy. Jis mano mėgstamiausias. Buvau praeitais metais, biškai pavargęs nuo jo, bet jis vėl mano mėgstamas. Nes jis dabar persidažė plaukus ir man patinka jo naujas stilius. Tai kad jie visi su vienodais plaukais. Su vienodais plaukais! Turim antrą rasistę! Kol kas vienas laikos toj kairėje. Visi vienodį. Su vienodais plaukais. Right. Plaukais. Right. Jie visiškai visi su vienodais plaukais. Right. Tu man čia iš jų, man gali bet kurį iš jų rodyti, aš sakysiu taip. No. Gerai, toliau yra Jin. Jackie Chan'o fotkė. Čia Jiminas. Jin, jisai iš tikrųjų yra toks neišnaudotas potencialas. Jis kartais tyliausias iš visų, jisai toks mažiausiai pasisako, bet iš tikrųjų jis yra pats labiausiai daugiausiai mąstantis. Hmm. Parodik Sung Jung Fatą ir paklaus, kuris čia BTS narys pasakys vardą. Gerai. Sung Jung Fatas? Čia Sung Jung Fatas? Ne, aš nežinau, ką ne, neįjungia. Čia yra RM, kodėl jie vadinasi raidėjom? Vengiu jų.
maksimaliai sąmoningai, nes... O kuris čia BTS narys? Senė, čia yra neperšaunamas vienuolis. Taip. Aš žinau, čia yra, ir jis yra ne Sung Jung Fatas. Chow Jung Fatas. Chow Jung Fatas. Chow Jung Fatas, jo. Aš savo kino aktorių žinau, so get wrecked, boy. Ir Chow Jung Fatas yra mano vienas mėgstamiausių visų laikų aktorių. Ir mano mamai jis labai patiko visada, ir jis man patiko. Bet jis labai geros, šiaip labai geros veiksmės. Tupintis drakonas, šykantis paukštis, neperšaunamas vienuolis, underrated filmas, tada visi tie hard boiled, kur susišaudimai šitam Kinijai, ahujieni filmai, nerealūs. Yeah. Ir jis man žiauri visada patiko, ir mano mama irgi žiūrėdavo, sakytų, nu labai vyriškas vyras. Ar tu, bet Monika tikrai yra, kad tu ją išneki apie kinus ir jis tokia... O šitas temas aš neliesiu. Na, aš pabrėžti, kad pripaišiai tu man šitą. Roll the table. Atsukim atgal. Sport, pažiūrėkim. Epizodo pakartojimą. Ką čia? Ne, ką ten žymės? Ne. Tai kad jie visi vienos. Čia, kaip, tai gerai, tai žmonės atsisuks. Kaip krepšinio time kodą kur. Čia kaip, kaip krepšinio treneriai prašo. Jeigu, prašo tiesiog pakartojimą. Uždėk aplinkui, uždėk kas remia. Žiūrim pakartojimą. Uždėk. Wow, jis tikrai sudinėt mane. Jis nori, kad aš būčiau kentis. Monika, tu... Tik ne čia, mes esame respublikonų kajutėje. Tu stebiesi, kodėl tu aplinkui matai klaunus, kai tu nesistebi, kad tu visą laiką lankaisi cirke. Labai gera mintis, labai sudėtingai pasakyta. Bet tikrai, dar jeigu truputėlį padirbtės, jie... Jo, tai vadinama... Nu, tai vadinama yra, čia vadinasi tas dalykas second hand racism. Kaip nuo rūkimo būdavo, tai dabar nuo šito irgi pasidaro. Tai sveiki atvykę. Tai galėsi po to šitą skrybelę dėvėti ant galvos. Kokia dydžio tavo galva, Monika? O yra didžiai galvos? Nu, gali daiktų įvardinti. tokia... Meliono dydžio. Meliono dydžio. Nes pas mane tai toks arbūzas. Arbūzas viškas. Jo, didesnė net, blema. Nu, gerai, didesnė. Pas mane didelė galva labai. Nejaukiai didelė. Aš turiu tą tokį... Aš tikrai manau, kad aš, kai gimiau, mano tėvai galvo, kad aš neįgalus esu. Sekundėj, taip. Reikėjo. Kur ištraukia ir galvoja, dar reikia išpakepti 20 minučių, kur pabaksnoja kaktą kaip krembriulė ir žiūri, kad dar viškį minkšto. Čia momenėlis dar su mediniu pagaliuku per kaktą, taip va, ir sako, dar tešlos yra, hebrat, gal. Mano galva tokia didelė, kad mano mama dar dvi dienas mane nešioja maskatuojantį, va, taip va, kol iškritau. Tai gali mus, grįžtant į pradžią, neįvedėm dar į niekur nieko. Jo, tai turim šitos plakatus. Taip, šiandien biškį prisiminsim savo vaikystę, paauglystę ir turėsim aфиgeną segmentą, kurį Paulius negali sulaukti padaryti, jo, nes nuo jo iškart pradėjo. Žiūrėsim savo social medias cringe'ą, tai reiškia pirmuosius postus, pirmasis fotkės. Monika, aišku, prasitrynus gerai. Ir stobalo visos Monikos bus gražios fotkės, kur jinai tarp gėlių guli, žinai, dar visą kitą. Buvau atrinkus ir gražių fotkė ir supratau, kad neakingai ir ištryniu. Bet labai gerai, kad prisipažinai šitam. O palauk, ne, ne tai, kad atrinkus, aš tiesiog, nu, pradžiai buvo cringe fotkės keliamas, nes buvo tokia early paauglystė, o po to kaip labai matosi taškas, kur prasidėjo suvokimas, kad aš, tipo, pana ir aš turiu stengtis būti graži, kad atsirado toks... Čia kažkokia tai socialinė stigma jau sukurta. Jo, gerai dėl to jauties, ar susuvaržyta kaip tik labiau jauties? Nenorėtum, kad tokia, žinai, tipo... Nu, iš tikrųjų. Ką turi minyti? Nu, tokia labiau, tipo, ten įkelt, žinai, nu, tipo, kažką... Ten nusikeikt, parūkyt ir, aš nežinau, nu, tipo, bet... Jo, kaip tu pati dėl to jauties? Ar tu jautiesi kaip tik geriau ir tikslingiau, ar tu jauties suvaržyta visuomenės, kad tu turi moteriškesnį? Nu, nes tu tokį kaip ir ant savęs užsimeti lūkestį iš visuomenės. Jo. Nu, kad, tipo, aš dabar turiu atrodyti, nu, tuo metu turiu minį. Nu, tipo, sakai, kad turėjai atrodyti kažkaip. Taip, tuo metu, tai tikrai, aš tai dabar visiškai to neturiu ir nesijaučiu labai toks geras išsilaisvinimas, bet tuo metu jautėsi, kad, tarp, vienu, nu, jūs pamatysit, vienu momentu buvo tokios fotkės, kur, nu, blėt, kodėl tu tai įdėdėjimą? Taip, Monika, prie šiukšlėdėšių, akį šviečia kaip centai, kaip pasmeškieną. Nu, tokia, matosi, kad vaikas, dar vaiko. Monika žuvi laiką, va taip, va, be maikės, žinai, tiesiog.
su pirties kepurė, su mantom, su biberiu, žinai, tokia. Ne, neužsikelkit lūkesčių. Nieko panašaus nebuvo. Bet o po to kažkuriu momentu, ties maždaug 13-14 metų pasimatė, kad yra kažkoks noras jau ir pusę gražesnė atsukti veido. Jau ir Bet tavo... Nežinau, kad tavo postai tokie seni, nes pas mane, va, aš sakiau, pas mane aš prisiregistravau į Facebooką 2009. O aš 2011. Ir čia... Pasirodo. Bet nu, bus ant metų gepo, tai jo. Ir pas mane ten gaunasi 17 metai, jau gan daug, bet vis tiek labai cringe. Tai aš tik norėjau paklausti, ar kažkam gal One pavyko atsikurti. Ne. Nes iki tol pas mane turbūt dar 3-4 cringe'iau būtų, jeigu būčiau One atsidaręs. Bet man nepavyko atsikurti. Tai čia tiesiog bus man 17 metų. Aš tai turiu Twitterį, kuris yra nuhakintas ir ten rusai kažkokius postus deda. Man kažkas atsintė, nes aš susikūriau Twitterį, nes... Bet kada? 2009. Sionė, aš ten vieną kartą, aš buvau susikūręs 2 Twitterius. Vienas buvo mano, į kurį aš nieko man atrodo neįdėjau niekada. O kitas buvo, aš susikūriau kažkokį tai bajeriams. Tiesiog, nes aš norėjau rašyti bajerius kaip anonimas ir rašyti prikoliukus. Ir ten kažkokius rašydavau, nu nes labai norėjau tos one-linerius rašyti, o Facebookas labai užgrūstas buvo, galvojau eisiu į Twitterį, bet ai ten du parašiau, galvojau angliškai rašysiu, dar kažkas parašiau ir ai palikau. Ir man kažkas atsiuntė, seni, ką tu čia rašai, ir aš pasižiūriu ir ten kažkoks ten Rusijos gamybos, kažkokia įmonė, ten kažkas rusiškai, kažkoks linkas įdėtas, žinai, tai... Jie nulaužinėjo akauntus ir tiesiog savo informaciją. Taip, tai hebra, tai jūsų laikai... Jūsų šėrai viskas yra parduodama. Pavyzdžiui, aš turiu draugelį vieną, kuris yra žiauriai tech savvy. Tai jisai ką daro? Jisai, pavyzdžiui, žaidžiasi visaip su technika. Ir jisai, pavyzdžiui, rado būdą, kaip prie telefono. Ir aš čia dabar labai kaip debilas aiškinu ir tikiu, kad aš kažką netaip pasakysiu. Bet jisai įsirašė į telefoną Linuxus, kas yra operacinė sistema, kuri labai heavy modinama. Turėjo kažkokį tai kaip modemuką su tokia antena prie telefono, su kuriuo galėjo vaikščioti ir rinkti žmonių pasvardus, pavyzdžiui, kažkokių radijusų. Pavyzdžiui, parduotuviai, name savo, dar kažkur tai. Ir sako, vat matau, čia yra ten Wi-Fi'ų visi pasvardai, čia yra visi Facebook'ai. Ir Hebra va taip nusirenka, įvairiais būdais, nusimainina ir tada, pavyzdžiui, tu sėdi ir ten tu žiūri, kad tu būni palaikinęs kokį nors turko Instagramą. Žinot, kai tu būna, tu pradeda mest kokį nors, arba ten kokį nors mamytės virtuvėlę, kažkokie ten debilai su savo vaikais kepa sausainius ir tu žiūri, aš nelaikinu šitą šūdą niekada, bet tu žiūri, kad ten, žinai, 300 laikų, bet ryčios 10, žinai. Nu, ir tipo, tai va, tai va yra daroma. Tai čia, kad bet ten... dabar taip neįmanoma. Laisvai, seniau. Ne, nu dabar apsaugos yra geresnės, bet... Taigi perka žmonės, kaip galvoja žmonės perka laikus? Kai ateina ir sako, buvo, tai ten prisipirko, dar... Ne, bet tai laikus tai perki, nes tu turi tiesiog robotą padaryti, kuris kūrė paskiras ir viskas. Paskiras kūrė, arba jeigu tu nori, bet paskiros jos neišlieka ir jos nevertingos, nes Facebookas jis irgi banina, jeigu ten draugų nėra. Dar tai kažką. Taip, bet tai, tarpsne, tai kai vyksta botų tie purdžai, nu tai ir nusiemo daug labai interakšinių, bet pats populiariausias yra, tai tiesiog yra daug telefų pajungta, daug akauntų ir jie sukūrė paskiras. Jo, bet čia yra tie nevertingi, kurie po to tave atfollowina, nes tu sėdi ir tave 300 tūkstančių turkų seka. Ir tu nieko jam neparduosi, nieko. O influenceriai, jeigu nori nusipirkti, pavyzdžiui, laikų, followų, kurie veikia, tai tu turi daryti tą Lietuvoj. Čia šitas metodas buvo, bet sakau, dabar ten dviejopos, trejopos apsaugos dabar jau nėra taip paprasta, kaip tu čia susakėjai. Aš žinau šitą metodą, dabar jau yra biški šitas aptvarkyta, bet šiaip šitas vabairis buvo... Vienu metu labai populiarus prieš, man atrodo, kokius gal 5 metus ir visi žoskai skundėsi, čia rimtai, ir visi žoskai, prieš 4 ar 5 metus ir visi žoskai skundėsi, kad nu nesėku aš to ignolelio, nu niekada nepasiekiau jo ir tipo man įmeta feedai ir rodo, kad aš jį followinu ir tipo, ir aš šitą girdėjau iš šimtų. Taigi pas Šalčiūtė buvo pakilimas didžiulis ir nukritimas. Ir aš šitą girdėjau iš šimtų žmonių, kad tipo, tavo profilis, viskas ok, ir tau į feedą krenta lelys. Ir tu tipo, aš jo niekad nesiekiau ir tau jisai rodo, kad sėki. Baro Facebookui pirkęs žmonės. Aš esu šitas. Bet barui yra geras bairis toksai, nes kai kurie žmonės bus tipo, ką žinau, barą gal pasiekiau, gal jie kažkada gerai įsimėtė. Aš nekėjau konkrečiai su žmogum, kuris parduoda follow'us, laikus ir visa kita. Ir tai yra... Yra viena iš tokių metodų, tikrai yra. Tai nežinau, Monika, kiek tau užpirkt follow'erių?
kiek tu norėtum. Tai grįžtant man prie to, gerai, tai Twitterį tu turi nuo, nu, labai senai turbūt. Ne labai aš, senai, aš, aš nuo 2.14 turiu. Tam, aš bet, ten, turiu. Bet aš nieko nepaustinau praktiškai iki pat turbūt. Irgi kažkas arti 10 metų kažkur, gal kokie 8. Aš nuo ten tik įėjus iš kart prie profilio būna parašyta, kada tu įsiloginai. Kada tu created. Tai užėjk į mano Twitterį, prašyk Dominikas Klajumas. Pus tiesiog tavo šitas, nes pas mane yra nuo 2.14, bet aš... Egis įdės ekrane. Bet aš tik stebėdavau dalykus ir pradėjau postinti gal tik nuo 2.18, nežinau, tai nu nesu labai senas useris. Taip ir vadinais Dominikas Klajumas? Jo, man atrodo, ar Klajumas kažkaip taip. Nu, kaip, aš, kaip mano akauntas vadinasi? Dominikas K. Dominikas K, tavo handle'as toks no. yra. 2.12 tu susikūrei ir tu esi teisus. Tavo tiesiog visi postai, visi tweetai, atsipšau, yra rusiški. Bet kas juokinga, kad tavo bio išlieka tavo Facebook'o linkas. Tuoj, palauk, šitas su Duke Nukem logotipu? Ne, va, kur tu esi. Oi, palauk. Tu esi profilyje, tiesiog tu stand-upinį. Pasirašęs apie save nekenčių šunų vaikų ir pomidorų. Taip, jo. Nekenčių šunų vaikų ir pomidorų. Nori pasiaiškinti? Palauk, parašys, tuoj, Dominika. Nori pasiaiškinti? Klajumas. Aš iš karto radau, kai tik man labai įdomu, kas čia va, Dominikas, prašyta, kad ką čia eina. Tai tuo įvesim, aš tuo įjungsiu viską. Tai translėtas yra per kompą. Kurna Sarvana, nu Kurna Sarvana, blok. Gerai, įdėkim į ekraną, mano, va, mano Twitteris yra. Okay. Tai va, čia yra mano Twitteris, Dominikas, kai nekenčiu šunų, vaikų ir pomidorų, kai visada matot prikolai. Udar, davai, įsidedam į Google Translate, ką reiškia, ką aš čia sakau. Lau, tai udar ne ataka, ne puolimas, man atrodo. Jo. Jeigu galvojat, kad... Aš jau randu pas tave tweetų ukrainskį kažkas. Eik, aš jau netanoriu. Jeigu galvojat, kad aš iki tol nebuvau prorusiškas kėpa, tai davai. Jo, tai palatai, greitas dar kontekstas, kad tu tik kaip domsi ir sakė, 2.12 susikūrė Twitterio akauntą, jis 2.14 panašu, kad buvo nuknistas ir jis turi tik tai pačiulbėjimus tik rusų kalba ir visi... Raipa sustavnė Nižnį Novgorodo keltuvą. Grinai mano tweetą, žinai, kur aš... Bet, blėt, o iš kur tu žinai, kad čia ne aš? O gal aš esu Nafik Secret Mastermindas, kuris iš tikro žiauri gerai šneka rusiškai, ir aš darau iš tikro tipo propagandą. Visada yra ta galimybė. Visada taip gali būti, jo. Gerai, pažiūrim, ką dar sako Dominikas Klajumas paskutiniam dienom. A, bet čia 14-ais baigė paustinti. Tai čia grinai Krymo... Čia bus Krymo aneksijos, nu viena iš kiberatakų buvo pavogti jo. Tiesiog akauntai. Bet va, labai gerai yra, va, sakau, rusų boto atakos pavyzdys labai geras. Pavogė normalų akauntą ir paustina prorusiškų, nu čia greičiausiai prorusiški tweetai, kad va, sudaryt įvaizdį, kad, nu, tipo, yra palaikymas būtent tam judėjimui. Nu, arba, nu, arba jisai, arba, nu, viens iš dviejų, ta prasme, priimkit. Bet, pavyzdžiui, pas tave yra ir tweetas pas pat nada. Laikas reikia pamiegoti. Čia mano. Aš jau kažkaip. Ne, tai supranti, čia kai kurie mano yra. Čia reikia dar nesumaišyti. Čia reikia nesumaišyti, su mes su botu, kaip su broliu prie Zebros kompo po valandą. Tai tiesiog, kaip Amerikos prezidentas, jisai ir pats gali paustinti ir turi representative. Tai jūs dalinotės. Jo, jo. Bet tu rašiai rusiškai, taip pat tweetus? Taip. Taip, taigi va, čia yra mano tweetas, pavyzdžiui. Bet žinok, nu, it plays out į tą konspiraciją, kad čia vis dėlto gal tu rašai. Žiek, gerai, jeigu nuskrolinam iki 2.12 yra, turiu močiutę, kuri kepa sausainius, ji nueina į parduotuvę, nusiperka sausainių ir kepa juos keptuvėje su aliejumi. Čia botas jau. Gal šolė rūko. Čia botas, ne aš. Čia botas, čia botas, ne. Čia yra botas, o čia. Supratau, kur tu čia nuskrolinai. Pavyzdžiui, Dominikas 2.12 rašo 2.12.7. Lietuvos olimpinės ir klavimo bazės moto. Iš berniukų padarysim vyrus, iš mergaičių irgi. Vienas retweetas. Fitting, žinai? Kai Vlad Hebra nupisa botas ir turi sėkmingesnę Twitterio karjerą negu aš. Žinai, kas gali būti? Aš manau, kad vat, nes matot, čia vat yra humoro klubas, ten prikoliukai, dar kažkas, Twitteris ir tada wimp.com/laughingbaby. Čia tikrai atrodo dalykas, kur aš paklikinau, pasišėrinau ir va čia buvo mano, ir čia buvo užėjimas. Čia buvo tavo dimais. Ir pamačiau jų besijuokinti kūdikį ir sakau viskas, va čia. Ir nuo tada prasideda. Retweetini vien rusiškus dalykus. Cina kirpičina, kas čia yra kirpičia. Kažkoks tai va... Vien rusiškai retvytai, o paskui pats pradėjai rašyti rusiškai. Jo. Nu, tu arba botas, nežinau. Aš, aišku. Nu, tai va, tai tokia mano Twitterio karjera. Tai jeigu norit, apsilankykit, pafollowinkit. Gal dar sugrįšiu, ką žinau. Vai, patvytinsiu kažką. O dabar reklama dar.
nieks nepatikės. Nieks nepatikės. Nieks nepatikės. Patikės, jei skaitys iliustruotąją istoriją. Puiki dovana vyrams bei subalansuotas moterims, kad jos jau taip mėgsta pykčių metu tau priminti viską, ką esi padaręs. Monika, tau turėtų kaip panai patikti iliustruotąją istoriją. Ar žinai kodėl? Ne, nežinau, neįsivaizduoju kodėl. Ne. Kodėl tu? Kas patikė, kad vertėjo turi. Kaip Rianos koncertą, kur... Bitch per mama. Bitch per mama. Tau turėtų patikti, nes jūs panos visą laiką mėgstat seną šūdą primins. Metu. That's a rap. Mėgstat ištraukti senai buvusius dalykus, kai susipykstat su bakūrais. Nes nesugeba čia ir vietą išsiaiškinti. Tai žinok, iliustruotoja istorija. Ir labai fainas dalykas prenumeruoti, prenumeruokit savo artimiesiems, draugams, užprenumeruokim. Pauliui, jis dabar turi... Čia yra fizinės knygos ar čia yra portalas? Aš visiškai... Tai yra fizinės žurnalas. Gali pradėti nuo nulio. Tai yra fizinis žurnalas. O labai man patinka fizinės knygos, kaip tik, nu, ir apie ką jūs? Taip. Tai yra iliustruotoji istorija, kur yra visokios faini istoriniai kuriozai, visokio istoriniai nutikimai. Ta prasme, ta tokia... Ar galiu pasiskaityti apie antrąjį pasaulinį kažką? Žinoma, ta yra įdomioji istorija, visokios ten spekuliacijos įdomios, dar kažkas. Nu, va, tas toksai smagus dalykas, kur tu galėtum duoti tėvukui, kuris, tipo, kažkur kažką skaitęs, kad kažkas ten buvo, kad ten nacijai pirmieji vanilinius ledus išrado, žinai, ir, tipo, Arba, ten... kad nacius rengia Adidas ten ir panašiai. Jo. Taip, tokie dalykai. Hugo Boss iš tikrųjų rengia. Jo, bet, palauk, kažkaip jie su Adidasu irgi susiję, bet čia ar jie, jau... tipo, Fresh Kicks irgi. Tipo, fun facts apie istoriją ar kažkas. Ir faktai, ir ilgos istorijos, ir straipsniai, ten nuo Tamplierių iki karo, nuo Monalizos iki dar kažko tai. Ir toks įdomus pateikimas, iliustruotas, fainas, patikrintas, ne, tipo, ne nesąmonės iš kažkokių tai konspiracinių saitų. O iš tikro įdomiai pateiktas toks fainas dalykas tiesiog sužinot apie istoriją, keistų dalykų ir dar pamatyti fainų visokių fotkių ir iliustracijų. Visose konferencijose, kuriuose esu kada nors šnekėjęs apie mokslus, visą laiką labai akcentuoju jauniems, ypač žmonėms, nežinau, kiek čia mūsų jaunų žiūrovų yra, kad kai buvau mokykloje, kol buvau ėjau į mokyklą, man istorija buvo labai neįdomi ir aš ją turėjau B lygių ir aš ją išsimesdavau ir ten vos išsilaikydavau ant penketų ir tipo išmečiau ir dabar, kai man jau yra tram virš tram, tai man istorija ir tame tarp ir fizika, bet istorija yra vienas iš įdomiausių dalykų apskritai, va, yra vienas iš tokių labai įdomių būdų vėl įsitraukti į būtent istoriją, nu tiesiog tai yra labai labai gera priemonė vėl įsitraukti į istoriją, vėl ją iš naujo išmokti, efektyviau išmokti, greit išmokti ir, nu, aš kaip suprantu, ar ne? Nu, ar šiaip fainas skaitalas, nu, nes, nu, vat, tai būkim bėni, bet teisingi, žinai, žmonės būna ten, istorija, ten, ta. Ne, čia yra toks fun dalykas turėt ant staliuko. Jo. Žinai, nu, vat, tipo, eini, kad ir tu likę pavartyti, dar kažkur. Ir tu, kad ir jį perskaitėjai, tu visą laiką jį gali turėti šiaip pavartimui. Vismos tėvas graužė jos tiesiog. Mes ten kučką skaito visą laiką, nu, ir, vat, įdomu. O sakai prenumerata, tai čia kaip tai veikia? Prenumeruoji, eini į nuorodą video prašymę pačioje, spaudi tą nuorodą, užsiprenumeruoji ir su kodų klojumas gauni dar 10% nuolaidą. Tai... Jo, bet tu kas kažkiek laiko kažką gauni? O, blemu, jūs nebežinot, kas prenumeratas? Ne, bet kadangi tai yra fizinis... Taigi prenumeruodavai Donaldas ir... Ne, bet tai, kai yra fizinis... Ai, žurnalai, tai ir tiesiog kiekvieną mėnesį išėna žurnalas, gauni į pašto dėžutę žurnaliuką. Aš jaučiu, neturiu jokios fizinis prenumeratos, tai dėl to ir klausiu. Tai aš tau padovanosiu ir tu pagaliau. Ačiū labai, pagaliau. Tai va, dovanokit ir jūs, labai faina dovana visokiem, nu, va, ten pavasaris, gimtadieniai. Ką žinau, visokios, kokios dabar šventės bus, nežinau, nėra, Velykos. Nu, tai bet Jėzui nedovanosi nieko gal. Žmogui artimam, kuris myli Jėzų. Jo, kuris myli Jėzų, teisingai. Prisikėlimo proga. Tiesiog. Taip. Istorijos. O šiaip tai dovanokit, proga nėra būtina. Labai fainas dalykas, vat sakau... Ne, istorijos žinias vis laikai reikia atsišviežinti, gilinti ir čia yra žiauriai geras, žiauriai įdomus dalykas. Vienas įdomiausias apskritai dalykų, nes tai rodo, kaip mes atsidūrėme šitame taške, kuriame esame dabar. Yes.
Tai va, aš tikiuosi, jis man iš tikrųjų nupirks tą prenumeratą dabar. Taip. Ačiū. Klajumas 10 kodas, 10% nuolaida, sutaupysit pinigėlio ir dar ir būsit tokie gudrus kaip Paulius. Gudresni. Pas tai irgi Facebook cringe vadinasi? Jo. Post... Pas mane irgi. Neoriginal. Geras. Okay. Tai nori nuo post ar nuo fotkių pradėti? Galim nuo fotkių pradėti, nes fotkės ten, nu tai nes čia bus labai greitai. Tai dar yra atskyriai. Jo, bus labai, bus labai greitai ir fotkės tokios šiaip savo, o postų ir yra tokių, kur norėčiau jėti. Tai galiu nuo čia pradėti. O. Tai nuo, nuo fotkių tada, nes fotkės soft toks visai bus dalykas. Gerai, tai pasigūrėm Paulius anksčiau. Tai va, čia 2009 tiesiog be jokio kepšino įsikėliau krepšinį, tai labai labai... O kaip ten tas kamuolys įstrigęs, tai pas tave? Įsikėliau krepšiniuką, tai labai, labai meniška, labai nus... Man atrodo, mano vienas iš pirmų, jeigu ne pats pirma... Man atrodo, gali būti ir pati pirma tiesiog fotkė įkelta į Facebook. Bet tai čia va. Neblogiausias ofensas dar yra. Ne, ne, čia viskas gerai, tai tada keliaujam toliau, toliau aš kažkodėl, vėlgi kontekstą nežinau, bet įsikėliau how about a big nice cup of shut the fuck up ir mano captionas buvo, čia 2009, mano captionas buvo note to self. Oh. Captionas buvo... Maždaug žinok, kad... Vaididysis mimeris. Taip, kad maždaug žinok, kad reikėtų, žodžiu, patylėti geriau. Tada sekantis postas irgi dar 2.9. Čia kontekstas, aš kabinau kažkokią... Aš kabinau tokią paną Greta ir čia yra kažkoks inside joke'as. Ir tu ešik popierio roloną nusiuntė? Ir aš jo visai... Ir aš visai to inside joke'o nepamenu, bet captionas ten buvo... Sorry, Greta, bet jis per geras, kad jo nepasipaustinčiau. Tipo šitas bairis. Okei, okay, ar pakabinai Greta? Ne. O koks buvo jūsų santykis su Greta iki tol ir po to? Po pausto? Iki pausto ir po pausto. Nes čia yra jūsų 9-11. Kai jūsų yra prieš ir po never forget momentas. Tai... Nesikeitė mūsų santykiai. Nu, po šito pausto jie nesikeitė, bet... Nu, bet išliko friendzone, Paulius. Jo, bet buvau friendzone. O už ką jis tave friendzone'ino? Manau, kad ne už šitą. O tai prisipažinai meilį kada nors? Jei ne. O, tipo, ne jai, bet kitam žmogui, tipo, sakai, aš, tipo, Greta. Ne, nu, tiesiog kabinau tuo metu Greta, bet mane friendzone'ino ir viskas. O šitas buvo kažkur tame tarp. Šitas nepablogino situacijos. Bet koks keistas dalykas postint ant sienos dalyką taip. Panai. Čia tas pats kaip plakatą jai durų užklijuot. Jo, jo. ir svarbiausia, čia inside joke'as mūsų abiejų kažkoks, tai jis netgi... Who the fuck care? Taip, kam rūpi? Bet, vat, žodžiu, pasipausinau, kad ką darytų MacGyveris, jeigu jam... Ką darytų MacGyveris su to kabliu išsigrėmstu. Jeigu jam pasibaigtų toledinis popieris. Ką darytų MacGyveris. Tada kitas postas, kuris man labai patinka, ir aš už jį atstovėsiu dabar, tai yra 2.9. Captionas yra toks, va dabar tai it's on, lauk manęs kūčių stalę. Gerai, Monika. Atspėjau. Monika, pakomentuok. Galimiškai zoomin. Baby face'ą, Paulių. Šiaip, vienintelis dalykas, kas pasikėjo, apsiskutai šonus ir užsiauginai tą antakį. Čia yra Benkunsko antakį. Paulius turi tuos automodeliuotojo pričioskę. Žinai, tokia čipaka, kur ateitų telefoną susiparkyt. Žinai, tas toks, kur viskas vienodai apaugia. Tai va, bet šitas postas man patinka ir aš jį kažkada nesinėjai sudarė Instagram įsikėlęs, tai jisai yra geras, aš šitą užskaitau ir prie. Ar tavo, Pauliau, tėvai irgi dėdavo stiklą į duris, kad nesmaukytum? Negaliu patvirtinti ar dėl to, bet taip dėjo stiklą į duris, jo, kaip matai. Tai turbūt dėl to, ne? Pinta atidaryta viskas, netvarkingai. Ten kabo mano krepšinio marškinėliai. Jo. Įdėkit, kas nors, prašau, jam į ranką kokį nors pasą vietoj šito daktą. Kokį? Rusišką pasą? O dabar tai važiuojam. Arba rublių krūvą. Senė, daug mūsų, rublių. Mūsų Discordas dėks nuo šito. Tiesa, iškėjo. Tai va, tai šitas man patinka postas. Tada tais pačiais 2.9 aš įskėliau, jeigu padidintum tą katinėlį, tai jisai parašyta ant, nu, parašyta pas jį. Čia aš oi. Čia yra turbūt mano pirmasis, mano paties maketuotas ir darytas memas, nes čia matau, kad... Gerai, tai nesvarbu, nes aš iš tikrųjų matos, kad čia rašiau pats. Gal galima išsimesti lietuvių kalbą po šio semestro? Ir captionas buvo, kad Valkė, tai mano draugelis, mano solo draugas, Valkė paklausė lietuvių kalbos mokytojos, ar galima išsimesti lietuvių kalbą. Okay. Čia labai jokinga ir va čia buvo... Čia turbūt mano pirmasis gyvenime memas, gali būti. Tikrai. Nes aš jį numaketau, darašiau tą tekstą ir dėjau tą matosiu burbulą. Matosiu daug darbo, viską padaryta. Ir tas speech bubbles iš Google'o paimtas. Jo. Kažkoks tai baisesnis už Comic Sans'ą shift'as. Shift'as buvo tragiškas, aš nežinau, kodėl aš jį išsirinkau, bet jis absoliučiai tragiškas. Hangover cat. Čia tada hangover, jo, tai jo. Čia pachmėlo katė. Control kažkaip gal galiu padaryti, čia nais.
Bet toj, man atrodo, žinok, ateis 2010 era, kur jau HD. Tai čia tiesiog turbūt buvau pagiringas, tai įsikėliau, kad pagiringa katė, viskas gerai. As one does. Ir kitas turbūt paaiškintų, iš ko aš buvau pagiringas. Tai va, šitą padidink būtinai. Čia yra koležas, kuris man tuo metu atrodo... Bet koležas ko? Čia atrodo kaip pas pabėgėlis, kai policija įsiveržė, žinai. Vakar naktį buvo, o tipo Olandų gatvėje rastas pabėgėlius susirinko, kur virtas samagonas, trys šunis negyvi. Tu pasižiūrėkit. Kelkis, nihačiu. Va, tokie. Tai čia yra tiesiog koležas, iš čia yra mano draugeliai ir aš, ir mes čia visur esam smigę. A ne? Po gerimų ir plius dar dadėjau savo amžinatilsią katę Nalą ir amžinatilsią šuniuką Kobį. Amžinatilsią jau fotkiai? Abu amžinatilsią. O tik... Nu... fotkiai amžinatilsią. Jo, jau lavonėliai fotkiai. Kaip tu nužudėjai Samojedą? Jo, papasako, kaip... Nes Samojedas tai žuvo, nes jam buvo 17 metų. Tai ir... Tai... Ta rytą. ne toj fotkiai ir ne ten, ten jis miega. Ir Nala ten miega. Taip. Įrodyk. O visi kiti mes neturiu įrodymų. Tai kaltas. Okay, o gerai. Visi kiti mes... Kas yra čia toks? Paulius Valiukevičius, Valkė, tas, kur pasako apie jį praeitą publikaciją. Okay, čia tu spėjau. Čia aš smigęs. Taip. Kodėl tu sustriukė, mėgė? Čia mes šventėm naujaką švenčionėliuose. Tai mes esam kažkur... Tai reiškia sustriukė reikėjome. Tai nebuvo šilnių. Taip, nes nebuvo daugiau. Man atrodo, čia buvo mano lova for the night, tipo. Tai aš matai jau atsmigau. Bet tu toks įvane pasitikė, ant sofas pilnai neatsiguli, toks ant pasiruošimo. Nu, aš turbūt pasakiau, kad jo, aš toj prisijungsiu prie jūsų ir smėgau ir kažkas mane nufotkino. Viršui dešiniai yra Kristis, nu tai čia tokia, jis čia man atrodo kelias jis jau gal. O ten Laurynas Kirlys yra smigęs, ten ant žemės yra Laurynas Kirlys smigęs. Okay. Tai va, tai... Nei vieno žmogaus lovai visi... ne, Valkė lovai, man atrodo, Valkė tai lovai. Ančiūžinio. Ančiūžinio. Va, čia įsikėliau tokią nuotrauką, jinai papildomų konteksto neturi, aš tiesiog apsikirpau, kaip matote. Nu, nežinau. Tai... Panašu, kad tau taip pat patinka šukuosena kaip ir prieš tai. Kaip tu du kartus tą patį veidą nusipirkai? kaip tu identiškai du kartus iš to taip pat atrodai? Kaip? Aš nežinau. Mano šypsena du kartus vienodą nebūna. Iš tikrųjų atrodo, kad aš paėmiau ir tam filtrui ant to uždėjau filtrą. Ne, čia aš tik nuskirpau ir vėl nusifotkinau. Nes aš irgi turiu vieną fotkį, kur aš tiesiog savo plaukus pasikeičiau ir galvoju, kad čia tas pats apsas bus. Ne, tai... Žinai, kur buvo tavo webcam? Jo. Tai ne, čia aš tiesiog esu apsikirpau ir norėjau visiems parodyti, koks yra atskirtumas prieš ir po. Čia, kodėl tai svarbu? Kodėl tai svarbu? Čia jau 20 metai. Čia yra turbūt mano pirmoji gyvenime mini recenzija. Aš įsikėliau Inception'o coverį ir pasirašiau. Nu, kaip čia pasakius, gal ir visai neblogas, bet smegenų neištaškė. Ir aš vakar šitą radau ir galvoju, tu sušiktas imbecilė. Tu sušiktas nedėkingas imbecilė, ką tu iš vis išmanai? Tai čia mano pirmasis gyvenime review kažko, toks oficialus. Tai va, nu kaip čia pasakius, gal ir visai neblogai, bet smegenų neištaškė. Debilas. Okay, hamutai, kad... Jo, čia įsikėliau hamutus, čia buvo prasidėjusi jau ta fazė, kur aš taisau automobilius, kaip ir tu sakėjai, ir čia tiesiog buvo pasirašęs pati geriausia automobilių taisymo priemonė. Okay. Tiesiog informavau žmonės. Jo. Gerai. Čia, man atrodo, aš išsilaikiau... Go ahead, drink and drive, jail, hospital, morgue. Oh, taip, Jezu. Absoliučiai tragiškas... Sprendė socialinės problemas jau tada, Paulius. Ne, absoliučiai tragiška publikacija, nes jos kontekstas yra, aš išsilaikiau tada teisės. Ir caption'as yra, šiandien aš jau ketas. Nes ket kelių eismo taisy, kaip ir ket, suprantat? Taip. Bet pasipausinau šitą. O čia tipo drink and drive, nu tipo aš minčių procesą savo nesupratau, nes aš gavau teisės ir pasipausinau, kad... Tau tiesiog reikėjo bet kokios priežasties pasigirti, kad turi teisės. Taip, ir dar pabūti edgy, nes tipo jo, drink and drive. Imgūra ir ieškodavai tų 40 mečių minionų motinų mimsų. Taip. Yeah. No, tai va, tai tokį įkėliau. Paskui čia... Stop. Tu dabar patilėk. Nieko, Paulio, tu čia... Palauk, nieko, tu čia nenustatinėk, aš perskaitysiu. Tai viskas gerai, nu. Taip. Rock beats woman. Paper beats woman. Scissor beats lesbians, but nothing beats a blowjob. Paulio. Ir žinai, koks buvo captionas? True XDDD. Nu, taip. Monika, ką galvoji apie Paulių dabar? The ik. Aš garantuoju, kad 20-ais aš net nebuvau turėjęs blowjobą, bet
bet paspausinau šitą dalyką. Bet tu labai norėjai. Tiesiog, aš turbūt taip norėjau, kad paspausinau tai Facebook. Kaip manot, gerai, žiūrėkit, kalbant apie blowjobus. Atsakymį klausimą, tikrai neturėjau dar. Ja, ir pana, kuri vat, pamato tą paustą, tokia galva, atsisuka tą fotkę. Jo. Blet, reikėjo pasirašyti ant to MacGyverio fotkės. Jo, kad toks Paulius, kur baigdavo ir atsiprašydavo. Ir su tokiu veidu. Ir verkdavo paskui. Ir verkdavo paskui. Taip. Ir verkdavo. Nothing beats a blowjob, Pauliau. Beats a blowjob. Bet aš tu tokią maikę padarysiu, žinok. Wow. Lema, tai kad jau čia buvo populiaru. Tu turėsi šitą, kaip prancūzijoje bobams, kurios su nacijai susimesdavo, nuskūtdavo galvą ir svastiką ant kaktos išpašydavo, aš tau maikę va tokią padarysiu. Ir aš kiekvieną podcastą turėsiu šitą sėdėti. Bent jau kitam, tai tikrai. Yeah, nothing beats a blowjob. Ir rodikliai viršų, tai jau bus. This guy. Taip. Tai kita... Nesuprasi tu, Monika. Kita nuotrauka iš 20-tų. Aš kažkodėl įsikėliau Big Mac'o nuotrauką iš interneto ir parašiau, visai nenoriu, bet kad jau nupirko, tai suvalgysiu. What the fuck? Tai, kas čia buvo? Tai jūs man... Mano rusų botas geresnius postus prašta. Negu tu įsidėti, bet konturuotą burgerį. Išinti, ko. Tai, tipo, kur, tai jeigu aš jį turiu, aš galėjau jį Ai, vien žodžiu, aš nežinau, neįsivizduoju. Kad nupirko, tai suvalgysiu, nu gerai. Jo, toks postas. Sekančiame aš pasidžiaugiau. Neišėjau tavo, ne? Jo, va. Sekančio captionas yra, čia dar 20, what makes Paul happy? Tai čia aš džiaugiuosi, kad mano kūro bakas yra pilnas. Žinot, kas šitas abi rodiklės vienu metu tik zvonkus gali žiūrėti. Wow. This is plataus. 2.11, tęsiant mano automobilisto fazę, čia pavadinimas yra, captionas buvo pravodkė yra kalė. Pravodkė pas jūs panas yra šitas tai. Dalykas, o šiaip pravodkė, nu čia rusiškas terminas, yra visas automobilių laidynas. Nu, arba elektronikos laidynas yra pravodkė. Tai pravodkė yra kalė. Nu, pamenu, kad tiesiog... Is a bitch. Tiesiog is a bitch, jo. Nu, pasiegi po stalu, va, taip laidai daug. Tiesiog sunkiai buvo. Tikiausia automobilių taisimo dalis būtų. O čia tada, kai tu turėjai tą darbą kažkur... Svalkiai? Aš galvoju, palat, 2.11. Galėjo būti, jo. Ar tipo, tu galvoji, Paulius nori kažkieno mašinas ištraukti? Žinok, taip ir bus, nes kitas postas... Iš darbo fotkė. Taip ir bus, nes kitas postas jau yra po metų, 2.12. Čempioniški šeštadienio pusryčiai, čia iš Western Union. Man tas submarinas ližuvi. Aš tiesiog šitą įsikėliau į Facebooką, 2.12. Čempioniški šeštadienio pusryčiai. Oha, tokie troleibuso vairuotojai. Why the fuck, kodėl man šitą paustį? Stateliai trumpam sustoja, nar vėseną nubėga. Nu, ir čia 2.12 man, nebuvo, bam, what are you doing? Nebuvo dar jokių nar vėseną. Koks buvo kioskas tuo metu? Snoriukas. Ne, ten būdavo bankas. Ten būdavo ofisos tas mantinga toksai visas. Mantinga? Jo, tai tas visas, kur ten sumuštiniai visokie. Denzelis, taip sakė. Ir šitie, nu, žodžiu, toks kaip venderis, taip būdavo. Ai, būdavo tie tokie su raudonu stogeliu. Okay. Jo, įsikėliau šitą fizikos triuką, parašiau viską. Tikrai matos, kad blowjobą dar nesikrėjo. Still no blowjob. Bet koks nekalto vyrelio tokie. Visiškai užsienimai. O kas ten ant paduko parašyta? Senė. Vilniaus baldai. Čia šita fotkė atrodo, kad tu dabar šitą nufotkinai, atsuksi į kamerą ir sakysi, sveiki visi. Žiūrėk šitą stalą, blėti. Kapeika mėtosi, vežinai. Šiandien ragausim. Ir kepšinas yra vis dėl to įmanoma. O, okei. Okay. Vis daug kas klausia. Jo, nes visiems labai įdomu. Nice, kem 9, ne? Čia 2013-aisiais. Kaip tavo laudžiovo reikėjo. Ne, čia ar tau, esmė... ar tau etno jokinga? Ne, tai čia esmė, kad arba ta kainuoja 6 spam, o su noldu kortele 7. Tai tipo, akcija su milimiausiu kortele, pirkit. Okay. O ką ten tas nikštukas laiko? Kur? Seriously. Oi, blemba. Šveriukam? Etno, ar pato norit paaiškinti? Blemiškė, sėti tiesiog. Senio, įdėsim, nieks nepamatys, kol Hebra 2.23 nepadarys podcastą. Vanga užvirtusi makim. Ir jie pamatys podcastą, kad nikštukas bybį rodo. Laiko bybį. Nu. All right. Gerai. 2.13. Bet tai pažiūrėkit. Pukelio etno. Jo. Pukelio etno. Pukelio etno arba ta. Jezu. Pukelio etno.
2013 čia šventėm kalėdas, tai kada už oi, manęs... Oi, smagi kompanija. Taip, už manęs yra ir aš išputinėjau kalijano dūmus, nu čia nelabai matos, bet kadangi Zimaitis mums į mūsų bendrą čatą atsiuntė, kad jis rūkė kalijaną, tai aš norėjau jį nuraminti, kad ir aš rūkėjau kalijaną. Šiaip tai aš irgi rūkėjau tuo metu maždaug kalijaną. Tai rūkė kalijaną. Ir vieną kartą. Čia buvo a thing, ne? Senė, aš pasigaminęs buvau iš butelio. Kalijanas buvo taip big. Senė, aš padariau, aš nusipirkau ir tą taurytę molinę, pasidariau ir aš iš šitos, kur va, užuolaidų karnizo pasidariau triubą ir padariau su šiaudėliu greito maisto restorano atlenkiamu va taip va ir pasidariau kalijaną rūkomą per butelį. Netgi va tokį šūdą ir į šūlę neždavus. į šūlę neždavus. Tai buvau senė. That what MacGyver would do. Oh, dieve. Gerai, smagi kompanija. 2013, man jau 21, bet aš paspausinau šitą ir parašiau. Tai visiškai paaiškina mano šiandieninę šukuoseną. Tai aš kiekvieną rytą. Tai va, dabar, aš dabar va taip atrodo. Tai va, tai toks va buvo. Monika, ar tu pabundi rytais karvytės nulaižytą? Ne, aš ne bernas. Čia tik pas bernus. O tai tu kaip jie gali pastot plaukai, jeigu jie ilgi? Bet tai niekaip nieko nebūna, ne? Ne. Neatsibūni nuo pagalvės blakstienos, nebūna lykę prie pagalvės prilipę dar kažkas. Ne, nu jeigu eičiau megot su užklijuotom blakstienom, greičiausiai, kad tai būtų. Tai. Būtų blakstieną kažkur čia, tipo, jo, šitą čia, arba čia va, kaip Pauliaus ūsai. Taip, čia yra 2.14, captionas yra Made My Day ir gal jūs man paaiškinsit, mano draugužis Lukas Radžiūnas į MKITSO grupę papublikavo, sveiki, gal kas nors turite tokį adapterį ir galėtumėt paskolinti, o kažkas pakomentavo, mašinai į prikurkę dabar esu įsikišęs, kad mažesnės degalų sąnaudos būtų, tai negaliu duoti ir man čia buvo žiauriai jokinga, aš nieko nesuprantu šitam pauste. Gerai, pabandam iššifruoti. Aš literaliai nieko nesuprantu šitam pauzdė. Mes dabar esam investigationas. Monika, kadangi yra pana, jinai turi intuiciją ir tobulą paustų analizę. Taip. Monika yra toks žmogus, kur jeigu jos vaikinas Paulius pasakytų, ką nors apie savo klasiokę, kurios vardo neatsimena, Monika per jo klasiokų fotkės susirastų, kas jinai tokia pagal tai, kaip jinai atrodo, kaip jisai pasakoja, ir jam būtų užtekę pasakyti, kad jinai turėjo žalią diržą. Ir taip, viskas. Taip, absoliučiai teisingai. Tai va. Tai žiūrėk, Lukas Radžiūnas Ragas. Nacis galimai. Sveiki, gal kas nors turite tokį adapterį ir galėtumėt paskolinti. Benas Šermanas. Šermanas. Šermanas Klampas. Šermanas Klampas, jo. Iš kuris yra? Išprotėjęs profesorius. Ok. Jo. Teisingai, su konektinom. Šermanas Klampas. Nu tai gerai. Mašinai prikurkė su įkišęs dabar, kad mažesnės degalų sąnaudos būtų, tai negaliu duoti. Monika, explain. Aš pats jį žiūriu. Aš jeigu gerai žinau, kaip atrodo prikurkė, tai jinai yra apvali. Taip. Prie ko čia tie adapteriai? Kaip jie ten nukiš? Gal koks nors tuometų bairis buvo blema, gal mes permastam, gal kažkas buvo aktualos. Mes biškiai adapteriai. Mes biškiai adapteriai. Ir pats paskutinis tokia mano nuotrauka, jos captionas yra, tai tipo Kaunas pats geriausias, kodėl spėjai. A, ok, šiaip visai funny. Čia aš manau, kad visai kind of bairis. Čia jau visai gerai buvo. Jo. Kaunas geresnis už Vilnių, geresnis už Klaipėdą. Ir aš tiesiog pasipausinau. Bet netgi, net ir be šito ženkliuko jie rodo, kad Kaunas geriau už Vilnių. Nes jie pradeda nuo Kauno. Nes... Jo. Bet čia ypatingai dar tokia biškė liktis, tai vat. Gerai, tai dabar einam į tavo rasistinius, homofobinius postus. Į homofobinius rasistinius ir nacijus. Ne, į pat pirmą, jo, nuo pačio pirmo pradėk. Čia yra mano pati pirma Facebook'o publikacija. Gerai, apskritai. Ar galiu perskaityti garsiai, ką tu sakai? Perskaityk, jo. Bled, užpiso, kad čia visi labai mandri nebegerbė senojo gerojo 1LT. Tai ir aš, kaip prie bandos, susikūriau fuckbook. Nu, Facebook? Tipo, Facebook, bet tipo edgy, kad... Remiga Mikolaitinė. Remigija. Remigija yra tavo mama? Ne, Remigija yra mano teta, kuri yra mano mamos brolio žmona. Aš pagaunu teta, kas yra. Taip. Pamet spleinino, kas yra teta. Gerai, tai tu čia ateini į Facebooką. Aš ateinu į Facebooką. Gerai. Tu devinti. Tai jeigu galiu, aš garsiai skaityti tavo postus. Nes aš manau, kad... Oi, čia bus dar geriau, jeigu tu skaitysi. Gerai. Tai aš tai duodu, nu, tai ne kontekstą, bet tai atrinkau tiesiog tokius, kur man atrodė, what the fuck, vakar, nu, čia jų irgi apie 20 bus. Tai čia yra tiesiog iš vis pats pirmasis. Jo, čia yra Pauliaus emo fazė, man pagal smart. Pagas rar ir panašiai. Gerai. Taip, taip pat... Labanakt visiems ir kad pabudęs raščiau gerą orą už lango. Supratot? 3 komentarai, 0 laikų. Kas buvo su Facebook'o noru rašyti visą laiką labanakt? Aš pas save tiek daug radau labanakt. Jo, aš irgi daug labai radau labanakt. Labai daug labanakt radau. Kas buvo?
Kodėl mes galvojam, kad tai mūsų dienoraštis? Aš nežinau, bet va, lygiai taip pat aš labai daug labanak radau. Arba varau miegoti jau, va, jo. Pilna tokių. Man nieks nėra parašęs labanak. Ne, tai, ne, ant savo sienos. Tu ant savo sienos kitiem rašai labanak. Bet taip, davai varau miegoti. Ne, rašyti. Šitą pas mane va tiek. Aš vieną palikau, bet tokių... Tai vat aš šitą irgi tik vieną pasilikau, kad jis toksai krindžiukas biškai. Gerai. Gerai, paskaityk šitą. Lemu, kokie jūs vanilo useriai, tuo jūs daisim iki mano hebus. Taip, gerai, gerai, paskaityk. Jau, nu, tokie, žinai, baltavodžiai jūs esat. Aiškinam, cookie cutter. Jūs esat white, jūs esat white people of Facebook. Jo, jo. Okay. Gerai. Jau geriau bibys rankoje, nei taip apgailėtinai atrodinti Lietuvos rinktinę kitame etape. Labanakt. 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 Aš nepasitikrinau, kaip mes atrodėm 2-9 ir kokį mes ten, man atrodo, Europos čempionatą. O tai kaip atrodė? Tipo, kas buvo, per daug juodaodžių, gėjų, kas to netikėjo? Nes tu tuo metu buvai rasistas, homofobas. Buvau ne, homofobas. Jis buvo pirmiau homofobas. Homofobas buvo pirmiau, atsiprašau. Rasistas. Tiesiog man atrodo, kad jaučiu pralaimėjom prieš ką nors, nežinau, egi, atkask, kaip 2-9 Eurobasketą sužaidėm. Bet va tokį va sugalvojau pasipublikuoti pas save. Absoliučiai nastabu, galim toliau važiuoti. Gerai, judame toliau. Paskaityk šitą, tik šitą būtinai paskaityk. Kaip gyveno mūsų seneliai, dvitaškis. Pazintis, pirmas bučinys, gerai, pirmas bučinys, vestuvės, seksas. Ar tikrai taip gyvena mūsų seneliai? Tik. Kaip gyvena mūsų tėvai? Pažintis, pirmas bučkis, seksas, vestuvės. Kaip gyvename mes? Bučinys, seksas, pažintis. O, Pauliau. Man tiesiog įdomu, ir kokio šūdo šitai... Ir kodėl tu nekaltas buvai iki tram dviejų. Kodėl tu į paukščių iškamšas pradėjai kolekcionuoti anksčiau negu su moterim? Man įdomu, iš kur aš šitą šūdą nusikopinau? Nes iš kitų serijinių žudikų. Jūs susiskambinat, jūs susirašot, jūsų yra... Mirkė. Jūsų yra apie 250 North Amerikoje nesugautų, kur jūs, blėt, su motinos pietkelniam šokat prieš veidrodį ir tu šitą rašai. Tai aš buvau absoliutus sociopatas ir va čia yra publikacija, kurią buvo galima rasti. Mūsų visuomenė... Man tai patinka, kad tu doksini žmonės, kurie laikina, aš tai... Nes aš tai tokių šūdų esu prirašęs, kad net laikų nedėjo. Net yra tikrai, žinai... Ai, gerai, man tinka. Ne, bet čia nieko... Life's a game and it's not fair. Break the rules and I don't care. Čia yra Rian. Bet čia matai, kad čia meta, nes aš preikinu taisyklės, suprantai? Paulius, Paulius šitą sako, kaip po 2 minučių baigia. Kur tipo jį žiūri fana ir jisai, life's a game and it's not fair, I break the rules and I don't care. Žinai, kieno čia žodžiai? Kevino Duranto. Close, bet ne Kevino Duranto. Dreiko. Kieno? Dreiko? Tai šiaip čia yra, dabar netai, dabar pasakysiu blogai. Kanio. Rihanos. Rihanos. Čia ir, nu. Okay. And... O tai kuo close? Kuo Kevinas Durantas ir Rihanna yra close? O, čistai. Nu, čia josgi žodžiai, kas? Yeah. Kuo yra Kevinas Durantas ir Rihanna close? Kažkada viens su kitu ten flirtavo, kol neįsidėjo, kol žaidėjo. Kur tai ten flirtavo kažkada, žino, kad nepatikrinti. Eks, na, aš, oh fuck, aš va šito va dalyko... Tai čia žodžiai lyriksai. Ne, seniai, čia bus mano naujas cover fotkė, bet. Aš sikėjau, Seniai. Ne, tai parsisiusk. Tai aš ten, aš turiu linką. HD gali būti. Jo, čia bus mano nauja Facebook'o. Gerai, labai Facebook'o gerai. Bet svarbiausia, dar pats vienintelis palaikinau. Ne, jo, yra... hell yeah. Tai va, okay. Tai kartais bu... Ai, nu pupa. Neįsivizduoju. Ir dar žodžiu. Norit sugalvot? Rimtai bandžiau prisiminti, visiškai nesuprantu, kas čia per šūkį. Man tai, žinai, tas tekstas din, man tavo emojiai. Yra vertikojų sulaužyma. Bet čia, man atrodo, tuo metu klasikėlė buvo. Jo, čia tu tais metais buvo čia normalu. Jo, bet tai Monika, žiūrėk, kaip veikia emojis. Emojis yra veido mimikų atkartojimas. Tai pavyzdžiui, tu dvida taškiuką, brūkšniuką, šypsena. Dedi B raidę, tai būdavo akiniai, apačioj dedi šitą, gaunasi su akiniais. Cool. Tada, pavyzdžiui, dedi kabletaškį, šitas tipo toksai, su insultu. Tada... Ir tada Hebra kėlė levelį, tada atsirado, pavyzdžiui, išsižiojas ir brūkšniukas taifa, tas konsol ženk, tai reiškia vėmė arba seilė. Jo. Ir tada buvo tas dvitaškis. Čia, jeigu jau su gerai su merga sutardavai, tai būdavo dvitaškis, lankelis ir žvaigždutė. Tipo, bučkis besišypsantis. Uh-huh. Kaip šitas bučkis veikia išsižiojus? Nežinau. Aip. Čia, tipo, tu prisimerkęs, nusižvengi ir, tipo, dar toks flirty, tipo... Na. There you go. Okay. Pano suprato. Bet čia toks mergaitis. Ai, nu, pupa. Šitas tau patiks. O dabar...
O dabar reklama. Aš Australopithecus afarensis. Mano šviesa yra saulė. Aš Homo erectus. Vakar į medį trenkė žaibas ir jis užsidegė. Čia mano šviesa. Aš Homo neandertalensis. Mano šviesa ateina iš titnago ir šieno. Aš Homo sapiens. Sulipdžiau riebalų gniutulą ir įkišau knatą ir juo dabar pasišviečiu. O aš Homo klajumensis ir vis dar pasišviečiu 60 vatų lemputę. Turim tai. Jis turi visas galimybes naudotis akto LED apšvietimu ir sutaupyti iki 70% energijos ir to nedaro. Nu, durnius. Mano smegenys gal ir mažesnės, bet ir man aišku, kad su tavo tom lemputėm namie gyvensi kaip urve kokiam apsišvietęs. Buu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 u
apšvietimas jūsų namams. Net iki 70% efektyvesnis ir jūsų pinigus taupantis apšvietimas su 7 metų pastovaus naudojimo garantija. Nu gerai, supratau! Jėzus Marija! Einu nusipirk! Gerai, Monika, įsirengė jau savo studiją. Kodėl tu vėl aš? Ar įsirengė jau savo studiją? Ne, dar. Po truputį, nu ne iki galo dar. O kas tau reikia? Ar tau reikia, kad visi miestelėnai padėtų, kaip, kad tai suneštų po vinį kokį? Nu, reikėtų. Nu, dar yra ką padirbėti, dar yra, bet lempų neturiu, nieko neturiu. Ai, su apšvietimo problemos? Jo, aš dabar turiu tiesiog softboxą, kurį naudodavau reklamam filmuoti, vat va tokį, ai, čia stovi. Ai, okei. Okay. Ir tiesiog jis yra mano vienintelis taršėra stovinti šiuo metu. Monika, ar nenorėtum išsivedžioti LED apšvietimo pas savo studiją? Norėčiau, labai fainas. Kad šiai būtų labai gražu, galėtum šiltai, mm-hmm, šaltai nusireguliuoti. Visur vienodai būtų, nebebūtų to tokio tardymo kambario vaibo. Viena geltona. Ir, tai va, ir tavo bugniorui vedęs apsišviečia tau. Jam, tau, kitas, ne? Kur šito nebebūtų. Ir tokia myžalos spalva visą laiką. Tai žinokit, kad ActoLED yra lietuvių įmonė, kurie aš ir visus šitos dalykus su Lemona, kas yra žiauriai faina, jie visą laiką suorganizuoja man mytą su jų produktų treneriu. Jis man iš tikrųjų normaliai papasakoja. Aš ne tai, kad sėdžiu dabar, nu ten numetė, žodžiu, tekstuką papasako, kad geros lempos. Mhm. Jis mane iš tikrųjų praedukuoja, jis mane praveda pro saitą ir jisai tipo atsisėda ir paaiškina, sako, šitas tikrai geras daiktas, nes jie nenori, nes jiem patiem būtų lievo reklamuoti kažką, kad tik tai prakišt. Prastum. Jo, tai jie dabar dirba su tokia lietuvių įmonė ActoLED, tai yra Lietuvoje gaminamas LED apšvietimas. O, geras. Jisai yra 7% efektyvesnis, tai reiškia, kad tu gali tokią pačią šviesą turėti, bet 7% mažiau elektros naudoti, hebra. Su dabartiniam kainom. Prašau. Išsivedžioji pravadu. Dabar. Visi dabar naudoja, visos hatos, visi žmonės vedžiojasi būtent jį. Jisai yra kokybiškas, lietuviškas ir dar vienas dalykas, jisai turi 7 metų garantiją 24/7 degimo. Tai reiškia, jeigu tu sėdėsi ir tau ten... O what the fuck, tai gali tiesiog įsijungti 7 metus ir... Ne, įjungsi 7 metus ir jis, tipo, jeigu tau tik tai kažkas kažkur, tau hebra iš karto keičia. Geras. Tipo, nėra to tokio, nes kai kurie ledai būna, žinai, nu, tai ten 12 valandų per dieną, jeigu degini, tada gauni ten 2 metus. Kažkas pasėdi ir tikrina. Jo, tai vat... Kitas toks sėdi. Tai vat šito, kad nebūtų, ActoLED yra... vienas geriausių dabar pasirinkimų ir Lemona Electronics yra jų ekskluzivinis tiekėjas Lietuvoje. Tai yra ir lietuviškas produktas, sakau žodžiu. Na, nes aš galvoju, taigi mes apie Lemoną turim paštikėti, bet jie bendradarbiavo. Taip, čia yra okay, būtent jų bendradarbiavimas ir jie nori šitą dalyką apie jį papasakoti ir apie jį iškomunikuoti, nes, sakau, efektyvus ir tu sutaupai po to šaibu ir tu dar turėsi visur gražų ledą vienodą, kur ten nebus, kur ten vienas geltonas, kitas rūdas, trečias dar kažkas. Žinai, kai pa žmonės būna blogi ledai, ten, pavyzdžiui, žmonės po baru kažkokį turi ten tą salą, kur turtingi žmonės turi ir ten atsisėdė ir tipo, jo. Čia visur šviečia, bet tipo tavo keliai tamsus, ne? Kur tipo blogai pravedžiotas ledas. O va šitie yra labai kokybiški, juos dabar visi meistrai įvedinėja visokias hatas ir aš manau, kad tau studijoje žiauriai gražiai atrodytų. Taip tikrai, pagal palei plintusiuką. Tai ir šiaip labai praktiškas toks apšvietimas. Nu, tarpsi, nereikia ten kažkokių sienų grežti, greuti, kišti, labas kažkokių. Ne, išvedžioja viską labai gražiai, tvarkingai, žodžiu. No. Tai va. Tai žodžiu, spaudžiat nuorodą video aprašymę pačioje, naudojatės ActoLED apšvietimo LED šitais ledais, sutaupat babkių, turit gražų kokybišką apšvietimą ir dar ledai turi, ten visokius žmonės po to prisijungia ir smart dalykus, visokius pultelius, ką tik tai tu nori, telefonai reguliuoja, nu žodžiu, normalus apšvietimas, nebereikia lakstyti ir mėtit obolio į jungiklį, kad tipo, kad uždėk šviesą. Tai va.
Sex is not the answer, sex is the question. Yes is the answer. Wow. Tai aš čia noriu... Ir dar Paulius... Paulius čia negali, jis net komentaruose pradeda aiškinti. Tai aš čia noriu tinkamą linkmę nukreipti neišmanelius su SH. Ir neišmanelius. Ir aš visą laiką nuo šios šitą emoji skaitysiu taip... Oi, čia tokių bus labai gerai. Hell yeah. Tai va. Tai o jo interneto pusė. Tada pala, prieš skaitydama šitą pasakyk, ne, gerai, nuo į kitą. Paskaityk šitą ir pasakyk, ar šitą nepausino prieš savaitę koks nors 60-metis furistų grupė. Viską perskaityk. Pirmą paskaityk apie ką straipsnis. Dizaineris pristatys plonesnę barbę. Naujienų portalas Alfa, 50-tas barbės jubiliejus bus paminėtas. Ką aš rašau apie tai? Modelis, jos kūrint dizaineris. Ar reikia kūdyti tas anoreksikė? Šitas Facebook'o postas man visiškai primena, ką dabar babos Facebook'e rašo. Ar reikia kūdinti tą anoreksikę dar? Bet šiaip visai, body positive, Pauliu, tu čia gan esi. Aš norėjau sakyti, nes anksčiau kaip tik visi tokie jojo. Daisim iki mano gejų parado postą, bet... Taip, nes... Ei, tu buvai homofobas, bet... Bet tu body positive. Body positive. Senė, tu man geriau va toks negu žmonės, kurie gražiai šneka ir tipo verčia ten merginas ir mergaitės visas vienodai atrodyt. Tai visai neblogai, Pauliau. Tai šitą užskaitę? Bright future. Blamba, wow, what the fuck, gerai. Tūsas geras, lindo gerai. O, dieve, mielai. Toks biškį reipi vaibas, ne? Toks biškį tolis dėti reipas, ne? Taip, už visus tos metus, kai... Šitas tweetas smirda rūfiais. Šitas aspirinas į šampaną. Taip. Pachmielo nėra, o Petrovas kaip visada prisidarė saugėdos kaip briedis. Solidžiai. Ajajajajajajaj. Jo, tuo metu dar mano pavardė buvo Petrovas. Tai. Nu, čia aš į save trečio asmenį. Tavo pavardė Petrovas buvo? Jo, iki 16 metų. What? Wow. Kas tave vedė? Čia žuotskai senas bairis, nu neklempinsim dabar ant šitą. Mes, aš tikrai... Senį, čia tas pas... Bet Paulius, palauk, gerai, palaukit, pastebėjai Monika, viskas, dabar mums reikia to tokio, mes dabar pašnėkime. Talk to me, girl. Pastebėjai, kad Paulius... Jis įdomiausius dalykus pasaulyje nuleidžia visą laiką, kur tu sėdi ir sakai, ai, tai va, aš ten, tipo, bomžų į galvą esu pjovęs protę. Ir, tipo, ai, bet čia tokia sena istorija, aš pasakas milijonų kartų. Ir, tu, ble, senė, tavo pavardė buvo kaip rusų milijonieriaus, nežinau. Ne, mano pavardė buvo buvo penkta populiariausia pavardė Rusijoje, šiaip, nu, Petrovas. O tai koks tavo tėvo vardis? Vladimirovič? Mano biologinis tėvas tai Ruslanas buvo. Tai, Ruslanovič? Ruslanas Petrovas. Ruslanov. Ruslanov. Nežinau, koks būtų tėvavardis, bet aš kadangi ne rusas. Ir Paulius Ruslanov tai, Petrov. Paulius Ruslanov Petrov. O Paulius nėra rusiška kitokia versija. Kažkoks... Paulius. Koks nors Piotr. Ne, Paulius ne. Raulius. Nu, tai... Aha, sorry. Tėvavardis versija. Nu, tai gerai, tai kodėl tavo Petrovas buvo pavardė prieš tai? Nes tokia mano tėvo pavardė. Tai aš ją galėjau pasikeisti tik... O tai tavo mamos Demiko? 16 man atrodo metų tik tai. O tai kodėl mano mamos mergautinė yra Mikolaitinė. O kodėl nepasilikai tėvo pavardės? Kaip? Kodėl tėvo pavardės nepasilikai? Nes jinai rusiška. Tai fuck rusai, what the fuck. Bet čia seni 2-9, čia dar net Ukrainoje dar net tanko vamžė nebuvo. Tai aš buvo ahead of the future. Ne, nu tipo, nu nepatiko man baisiai. Bet graži, stipra pavardė. Nu, slaviška, tu gali būt ukrainiečių, galvoj ukrainiečių Petrovo nėra. Penkta, yra. Blemba dabar. Jo, yra, man atrodo su I. Bet esmė, kad penkta populiariausia Rusija. Man jinai nepatiko. Seniu, tu dabar turi Petrovo ūsus. Tu dabar esi... Ir taip ir turiu Petrovo antakius, taip. Bet, nu, nepatiko man, tai aš ją pasikeičiau į mamos mergautinę. Okay. Aš nežinau, kad taip galima. Blet, kas taip daro? Man atrodo, man buvo 16, kai pasikeičiau. Ir dar beje, neįdėjau čia, bet buvo tais metais, kai pasikeičiau Facebook'o postas, gal Mikolaičiui geriau seksis. Iš pavdėdį, iš nuplajant. Pasikeitė. Nu, na, gal Mikolaičiui geriau seksis, bet tada man jau 16 buvo. Nuo šiol tu Petrovas čia, Pauliau. Taip. Viskas, tu nuo šiol čia Petrovas. Aš tada nepadėksiu. Ai, čia tavo slave name'as, žinai, tai va. Čia yra mano literal slave name'as. Aš tiesiog išėjus, jeigu jis mane Petrovą vadinti. My name is Čala. Tai va, tai... Alright, eik tu savo, kiek sužinau dalykų, Pauliau. Gerai, Monika, jo, bet tu šitai jau žinai nuo praeitų metų. Tai neapsimes.
Mes podcast esam šnekėję su tam ir Jonu. Bet aš galvoju, gal tu čia, aš neatsimenu. Esam šnekėję ir pakankamai... Aš gal labai prirūkęs. Ir išsiplėtėm kokias 3 minutės apie tai. Rūkiau tada tą dieną? O buvo, kad nerūkiai? Tai... Bet tai kaip, blėt, aš... Kas yra? Čia toks... Nu, kur, aš žinau, žmonės šiais laikais lytį keičia, aš pasakyčiau pavardį, what the fuck. Jo, tu trans pavardį. Ne, turiu tikrai, mes turim, seniai, man yra garbė, aš su pirmoji trans žmogum. Trans žmogum. Tikrai, tu esi, nes yra žmonės, kurie tipo, yra trans species, pavyzdžiui, kuris jaučiasi kaip vilkas, kaip ten dar kažkas, o tu esi trans pavardė, Paulius, tu tikrai. Aš esu transicionavęs žmogus. Taip, tu gimėjai. Vienai par kitai. Tu gimėjai biologinis Petrovas. Aš esu biologinis Petrovas. Biologinis Petrovas, bet... Ir esu Mikolaitis. Bet Mikolaitis is real woman. What is a woman, Mikolaitis? Taip, aš to užsidėsiu žydo kepurytę, jis prisileisiu filerio ir sakysim, you know, because biological women. Čia Ben Shapiro yra. Jo, beje, kai žiūrėjom tą nuotrauką, kur ten koležas girtų draugų, tai va tas Paulius Valiukevičius, kuris gulėjo ant... Jo pavardė buvo Mikolaitytė? Ne. Ir Kristijonas, kuris buvo dešiniausias, tai jie mane iki šiol, iki šiai dienai vadina Petrovu. Hell, visiškai. Jam... Tu sakė, kad aš čia išeisi, jeigu mes tave pasidinsim? Tai nebebendrauju su tais dviem draugais. Tai, nes jie mane pažįsta nuo, nu, belia kaip senai, Paulius, pavyzdžiui, nuo pirmos klasės, tai jis tiesiog ir vadino mane pavardį, nes jis irgi yra Paulius, tai mes viens kitą pavardį. Mes dabar su Monika klausom Miley Cyrus Flowers ir mums savo palikimas yra nebaisus. Aš be staniko darysiu taip su virviam klipe ir šoksiu ir su plikais kiaušais. Jeigu mane, kai mane paliks vis mantė, ir aš klipe šoksiu plika birka, nemanau, kad bus taip gražu, kaip Miley Cyrus plikais papais. Bet aš lygiai taip pat bus išsilaisvenęs. Vienu žodžiu, tai pasakiau, kaip sakoma, pasakiau fuck rusai ir dabar keliaukime prie kitos publikacijos. Okay. Kita publikacija yra, aš galiu perskaityti, ar tu skaitysi? Nu, galiu vypyti, pakuryti. Taip, tai reiškia išgert, parūkyt. Išgert, parūkyt yra rusiškos dainos žodžiai. O tai kas, tu Šūriko nuotykio fazė buvo? Čia Petrovo fazė. Jo, čia seniai, čia Petrovas. Gali pavardę pasikeisti. Jo, tu, blėt, Petrovas kalba. Tikrai, blėt, Monika. Tai čia klausiau kažko, čia dar 10 kartų blogiau bus, kas... Bet, blėt, seniai, tu esi tas... Transas su žiori blogu boob jobu, kur tipo ateina, kur tipo aš sėdžiu ir tokiais tipo į skirtingas pusės žiūrinčios it's ma'am, žinai, kai va, tu va šitas dabar tu esi Petrovas ir tu bandai katė lot kaip šuo ir tu tipo žino tą video. Tai čia buvo rusiškas kažkoks gabalas. Petrovas, nakui. Gerai, wow. Istorija. It's ma'am, tai aš tą žinau, tas geras labai. Ir kita gali irgi parodyti. Ačiū AI-u. Čia irgi į temą. Ir čia, kai mums Zimaitis pasakojo, kad rašydavai nuo savęs, tai ten buvo... Baldemiko dabar klauso rusiško gabalą ir jam. Ir jam. O kokio rusiško gabalą klausė? Neįsivaizduoju, bet pas mane, vat, kai jau per visas tas publikacijas, tai aš beveik kiek daug beveik kasdieną dalindavus linkais į visokias dainas, kurie nesurinkdavo nei vieno laiko. Bet tiesiog beveik kiekvieną dieną po... Kiekvieną dieną po porą kartų minimo. Aš žiūrėjau savo feedą, aš ten ne aš buvau. Aš net neatsimenu tų dainų. Man kažkoks PTSD yra dabar. Tai man irgi tai buvo. Aš šito vietoj negaliu prileiti, nes aš vat, tų dainų iki šiol paklausau ir aš atradau dafiga tokių perliukų. Nes aš tai jau, pavyzdžiui, vakar ėjau ir atsidarau ir Sweet Dreams Drum and Bass Remix. Jo, aš atsidarau tą gabalą ir tipo, čia mėšlo krūva kažkokia, aš pirmą kartą girdžiu tą šūdą, kodėl aš čia šėrinau. Michael Bublé covers Michael Jackson. Ir tu toks, what the fuck, dude. Jo, what the fuck, nu jo, tai vienas iš mūsų turi skonį. Perskaityk šitą. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be right, can't be shook. Air Jones Jr. Roy Jones Jr. yra vienas geriausių visų laikų boksininkų. Taip. Monika, visų pirma. Okay. Tai yra labai spūdingas boksininkas ir jeigu kada nors žiūrėsi boksą, ir jisai turi vieną labiausiai pernaudotų tokių hype treniruočių dainų, kuri, jo. Nu, čia jos priedainis. Ir čia paskutiniai lyriksai, kuriuos šiandien parodysiu, daugiau lyriksų. O tai ką tu čia tą dieną padarėjai, sumušiai vaiką? Kad jaučiu, kad nieko nepadariau, kaip ir kiekvieną dieną savo gyvenimo, tai va, pasipausinau, gali gal šitą paaiškinti bairį. Labai durnavaliotojai. Ir man tai atrodė labai jokingai. Nu, tu toks prikolistas, o kaip tavo MB vadinasi? Skamba teisingai. Nu, tai taip, nu tai va. Seniai. Galėjau taip pavadinti. Taip, nu tai va. Laisvo oro direkt, laisvas, UAB laisvas oras. Ne? Ir taip padirbės. Tai čia, seniai, tu tipo, žinai. Tai va, 2-9, taip. Tu gali kiek nori aštrint medinį peilį, bet jis vis tiek išmerčia.
Teisingai. Tobulas vyras nerūko, negeria, nesikeikia, nepaleistuvojo, neįžeidžia, nesilažina ir neegzistuoja. Čia kai nepaėjo kitos taktikos mergų kabinimo. Jo, jo, jo. Paulius turi čia super incelo fazę. Super. Bet beje, žinai, kas yra incelas, Monika? Net nei vienos. Incel yra terminas, kuris šifruojasi į involuntarily celibate. Jo. Žmogus, kuris ne savo noro. Žinai, tas būdavo... Ne savo noro negaunasi. Va, žiūrėk, duok man tą skrybelę biškį. Aš tau parodysiu, kas yra incelas. Dabar jis padarys dabar vėrygą. Ne, va. Jo. Ir Minecraft serveryje aiškini visiems 12-mečiams, kad odžiai turėtų... Visos mergos dabar tokias paleistuvės, jom reikia tik tai blogų bahorų, kurie ją stumdo ir mužą. Aš jam duris atidarau, o jos su manim nenori sekso. Tai va čia yra incelai, čia yra tiečių vakai, kurie tipo... Taip, čia yra tie čuvakai. Iš tikrųjų būdavo tas bairis Fedora. Nu, jo, Fedora, malaidį tas storas toks čuvakas. Žinai tą tokį memą, kur toksai labai storas ir su tokia purykia. Nemanau. Nu tai va, žinau, bet... kur su kardus kolekcionuoja, dar visą kitą. Tai va čia incelas yra toks va žmogus. Tik pastebėkit, kad šita publikacija turi daugiausiai laikų. Man atrodo, čia tuo metu viral. Man buvo 14. Ir ką aš noriu pabrėžti, kad mergina viena pa... Jogailė Verbickaitė Jevičienė. Bet tuo metu turbūt buvo... Ar kabinai Jogilę Verbickaitė? Nekabinau. Ar verbavai Jogilę? Ne. Buvo klasiokė jinai, bet nekabinau šios, bet jinai nebuvo tuo metu ir vedusi. Ar negražinta buvo? Negražinta buvo. Vis pirma, tai ne tai, kad aš galėjau rinktis. Čia pirmas dalykas. Antras dalykas. Tipo, jeigu būtų buvus klasiokė pas tave, kuri kaip aš atrodo, būtų kabinės, tipo... Beggars can't be choosers. Okay. bet jinai man tikrai buvo, vadinkim, ne mano skonio, o dabar jinai yra labai simpatiška ir apskritai kas yra modelis. Pasikeitė? Kas? Kas pasikeitė? Nežinau, hit puberty gal ar kaip ar... Šiaip būna dažniausiai, jeigu mergos šūliai buvo tokios prie tų negražių mergaičių, kur jokie berniukai nekabindo, tai po to užauga gražiai. Nu, tavarsia, dabar jinai tikrai labai simpatiška ir yra modelis. Aš esu matęs, kur tipo, žinai... Aš matai netaisyk. Nes yra ir tų tokių, kur tipo, jo, kreivo medžio neištiesinti yra tas dalykas, nes yra, kur aš irgi man taip sakė, kažkas ten, vis man irgi sakydavo, o kažkur randžiau savo klasės fotkės, o šitą labai gražiai užaugė, įsijungiam, tai tiesiog... Tai va, tai Jogilė labai dabar simpatiška, tada nekabinau, tiesiog šiaip palaikino. Tai Jogilė, Paulius tau perduoda linkėjimus, tu tuo metu buvai negraži Pauliaus žodžiais. Nemanau ir, tik vyrui atsiradus tavo gyvenime, tu pasidarai kažko verta Pauliui. Kita publikacija. Kaip ir sakė. Kaip ir su Paulius sakė. Kaip ir Paulius sakė, beje. Vaikystė baigėsi tada, kai nori, jog visus tavo norus pildytų ne kalėdų senelis, o snieguolė. Ir vėl grįžo. Vėl blaudžiau. Šia skamba kaip tikrai furistas. Praeitą savaitę į furistų grupę papaustinė. Garantuoju, kad išgirdai iš tėvo šitą bairį. Aš neturėjau tėvo. Bet kažkur išgirdai. Iš traukelio tėvo. Mes visi trysia betiečiai. Tai... O negali būt, kad mūsų visų trijų tas pats tėtis yra? Gali būt, laisvai. Tai daug ką paaiškintų. Ir dabar pats blogiausias dalykas, ką esu publikavęs. O gėjai nebūki. Ne, nebūki. Nebūki. Ai, okay. Galiu aš šitą perskaitę? Jo, davai. Tai va, 20-tų, pati blogiausia publikacija, kurios aš netgi galvojau neįtraukti šitą, bet 20-tais, jeigu neklystu, vyko pirmasis LGBT eitynės pirmasis paradas prie Neries, ir po to, kai paskelbė, kad jis vyks prie Neries, aš pasipublikavau. O gėjai nebuki, pasirinko maršrutą be daugia aukščių. Teks pirkt ragatkę ir kabutėse sveikint su Velykom per Nerį. Taigi, ir dar pedofilas palaikinės. Taigi aš... Kuris? Kas? Tai aš... Ne tik, kad homofobas dar ir... Pedofilų klane. Dar ir pedofilų klane. Ir dar, man atrodo, pirmas žmogus palaikinis šitą publikaciją, Mindaugas, yra iškeliavęs anapilint. Bet čia ne. Bet kaip taip smagiai, ar ne? Taip lievai kaip nors. Ne, lievai, man atrodo. Lievai? Taip, tai va, tai... Nusprendžiu, žodžiu, su aparatais pamesti po autobusą. Nu, aš, tarpusia, jo, rodau, kad 20-ais... Čia apie Mindaugą mes dar ar apie Paulių? Ne, apie Mindaugą, apie gėjus. Ai.
Tai aš kaip suprantu, aš tais metais... Tu norėjai iš ragatkės šaudyti gėjus. Norėjau gėjus apmėtyti arba kiaušiniais, arba akmenimis. Ir beje, ten yra, kaip matai, 29, ten yra 29 komentarai, ten kiti bišai, nu, iš mano paralelinių rašo, nei vieno neigiamo komentaro, visi prikolina... Visi heteroseksualus, visi prikolina... Jo, pizdo, dabar reikia atidužyti. Jo, visi prikolina, kaip pirksim ten kiaušinius, kaip ten ruošim ragatkės ir panašiai. Ir aš dėl šitos Facebook publikacijos negavau jokio blaubeko, tipo buvo bairis. Tu čia viską teisingai pasakysi, kodėl čia blaubekas? Kokia tragedija? Gerai, aš nesutampiu. Bet tai tu sakai, kad tu buvai tiesiog aitint slėpkitės dar visą kitą, ne, tu militant juos supizdint norėjai. Nu, ta prasme, jo, čia, nu, čia maksimum blogai. Nu, čia jo. Tu skat, nu, čia taip... Pakankamai netiesiogiai, bet tiesiog nuskatini smurtą prieš juos. Nu, taip. Susidoji? Netiesiogiai? Ne, nu tiesiogiai būtų einam juos sukalti. Nu, tai čia tipo biški netiesiogiai, bet... Nu, tu taip inteligentiškai pasakai. Jo. Sveikinti su Velykom. Užmėtytas minimulės. Aš netiesiogiai skatinu... Ai, su kiaušiniais čia. Tai, su, taip. Okay. Aš netiesiogiai skatinu susidoroti su... Nu, sveikinsim su Velykom. Ta prasme... Wow. Pauliau, ir čia yra 20, tai pala, 20, kiek man metų, tai 18, man atrodo. Tai tu esi baudžiakas. Tai tu jau pakaltinamas esi, jeigu ką. Jo. Bet turi neliečiamybės. Pauliau, ką norėtum perduoti Lietuvos gėjams dabar? Egi, uždėk kažkokią tai pianino muziką, tegal šitas paustas skraido aplinkui Paulių vataifą. O Paulius turi iš savo nuodėmių išsivartyti. Davai. Aš neturiu kaip išsivartyti, aš myliu visus gėjus ir aš nenorėčiau jūs apmėtyti nei kiaušiniais, nei akmenimis. Bet tuo metu atrodė kaip gera idėja, turbūt, nežinau. Okay. Kas pasikeitė? Jau aiškinau epizodo pradžioje, nu, kad supratau, kad turbūt yra nes... Nu, aš sakau, čia mes prieš tai su Monika, aš nežinau, ar čia įsirašė tas gabalas ar ne, kur mes sampratavom, kad man atrodo, tuomet tiesiog buvo ta banga ir mada, nu, mada, vadinkim, kad tipo, taigi nesirodykit, žinai, nu, tipo, būkit jūs ten ir nesirodykit. Bet ir dabar yra toliau. Nu, bet dabar jinai yra tokia... Tai stovėk už nuomonę, kas yra. Ne, mano nuomonės keičiasi, ta prasme, ypatingai per tokį didelį... Ar galim vėl tave į homofobą atversti? Ypatingai, jeigu keičiasi nuomonės. Manau, kad įmanoma. Bet, nu, tai aišku, kad mano nuomonė yra kardinaliai pasikeitusi. Laisvai, tai... aš manau, kad aš galiu sugadinti Paulių dar tikrai. Aš manau, tu turi dabar. Aš dar turiu ką pasičia. Kas? Ko nori? Aš manau, aš dar tave galėčiau homofobų padaryti. Tai gali bandyti. Aš tave suviliosiu ir tu su manim tokį blogą seksą turėsi, kad tu sakysi, aš nekenčiu gėjų. Gerai. Tai yra blogiausias dalykas. Galim pabandyti. Kančia. Galim pabandyti. Tai yra baisu. Ei, jo nereikėjo, tik net. Tu. Galim pabandyti. Tai va, tai tokia turėjau. Tai čia yra viena... Čia viskas paskutinis? Ne. Tai čia yra viena iš dviejų publikacijų, kurių aš galvau nekelti, kitą dar prieisim, bet va tikėliau, prisipažinau, parodžiau, kad na, buvau gana siaubingas žmogus. Gal vis dar esu siaubingas, bet mažiau siaubingas, negu buvau 20-ais. Kita publikacija tais pačiais 20-ais. Grįžau namo, kai saulė jau nusileido ir vos pataikiau į duris. Nežinau... Čia Makėjevas? Čia Makėjevo žodžiai. Kažkodėl skamba kaip dainos žodžiai. Ne, čia yra Makėjevo. Grįžau, kai saulė, pataikiau. Čia rimtai žodžiai? Čia Makėjevo žodžiai, čia Makėjevo daina. Aš nežinau, bet man tiesiog pasirodė jokinga, nes aš pagalvojau, kad aš čia yra grįžiausi, uždaryk grįžiau, mane ir... tėvelį pirtyje. Jo? Taip. Parašyk, prašau. Gali tai būt. Aš kai šitą kažkai radau šitą savo publikaciją vakar, aš pagalvojau, koks lochas gyrėsi, kad grįžo namo girtas. O čia, realiai. Čia citavau? Tėvelį. Taip, čia yra... Tėvelį. Grįžau namo, kai saulė jau nusileido ir vos pataikiau į duris. Ai, tai čia ne mano žodžiai. Gerai, tada melavau, kai sakiau, kad daugiau lyriksų nėra. Ponas Moki... Norėjau paleisti, kaip skamba melodija. Tai kas, reklamą išmetė? Jo. Nebandyti. Turim tai, neturi YouTube, premium. Aš nusipirksiu, gerai. Tu esi podcastų karalienė Lietuvos. Tu Spotify'aus nemoki, gerai? Tai gerai, bet tu gauni iš adsų babkės. Tu Spotify'aus nemoki. Nu, bet aš jo nepiratinu. Saulė jau nusileido. Va, Paulius, bet... Ir vos pataikiau į duris. Gerai, kopiraito, kad negautume. Okay. Taip, čia esu kažkodas naipasakojęs, kad esame dirbę Kalvarkėse gėrimų parduotuvėje. Tai vat, 2010-ais apsilankykite centrinėje gėrimų iš parduotuvėje ir pasveikinkite simpatiškus kasininkus konsultantus su vardadieniu. Mes abu buvom Pauliai ir buvo tuo metu mūsų vardo diena, tai labai nuostabi publikacija. Zeinas? Zeino brolis palaikino. Rokas Malikas. Rokas, jo, va, Zeino brolis. Atvarė kažkoks tai musulmonas į Lietuvą. Padarė roką ir o talentingas sperma paliko UK. Kalbant apie ultranacionalizmą, kitas postas yra tas antras postas, kurio aš galvojau nekelti. O nori, kad skaityčiau toliau tavo postas? Jo, tai va dabar gali toliau skaityti. Gerai. Negalvojau, kad kada nors taip sakysiu, bet pirmin rusai.
prašau, pakeisk datą. Seni, bliai. Pakeisk datą į du. Seni, Petrovas. Petrovas. Aš sakiau, kad tai čia yra antras postas, kuris yra antras dienas. Ir aš galvau jo šiandien netraukt. Kontekstas. Ne, jis niekam aš neįdomus, bet 20-ais tą dieną, rugsėjo 9 dieną, Lietuvos krepšinio, atsiprašau, jie ketvirtfinalyje žaidė su Amerika pasaulio krepšinio čempionate ketvirtfinalyje. Ir aš jo. Tipo, nu, ale, palaikymai. Tikrai, tikrai, tikrai rusai 20-ais neplanavo į Krymą įvažiuot, neturėjo jokių, žinai. Wow, tikrai nebuvo nupirktas postas. Tai va. Tai va, būtent, tai tu tai skatinai juos. Tai, tai va, nes aš, dieną... aš įsivaizduoju, sėdi Putinas, tai va. Aš manau, čia visko pradžia sėdi, buvo. Sėdi Putinas. Sėdi Putinas tokiam auksiniam kambarį rūko. Ja. Keturios prostitutės, eskortės. Aha. Trys tokios grynos rusaitės, tokios geltonais plaukais. Ir viena tokia žiauriai, kaip jo motina panaši, tokia žoska. Taip guli šaliai rūko ir galvoja, blėt, nemagu, nesugalvoju, ką čia daryt, žinai, toks, taip, kažkaip norėtų tą imperiją praplėst, žinai, taip, visą kitą, ir atsisėda. Ar reikia pažiūrėti, ką Paldimiko veikia, žinai, Facebook'o. Ne, Petrovas. Nu, bet jis persivadina dabar pavardę, berods. Labai keistai motinas pasiemė. Ir įsijungia Facebook'ą ir pirmin rusai, ir Putinas, taip va, raudono mygtuką, pirt, iš karto. Tai va, tai turiu ir tokį paustą ant savo sienos. Ir aš prorusiškas, blemba. Ne, tu nacionalistas, nesakau, tu prorusiškas. Bet tai tu net nežinai, ko nacionalistas. Ai, teisingai, šalies niekada nekenčiu. Aš ir lietuvių nekenčiu. Tai va, tai turiu tokią publikaciją. Paskutinis, ir kitas yra paskutinis, ir čia... Varom klubų greut. Neįveikti. Tipo seniem žmonėm spardys šoką, ar ko? Čia reikėjo iš tikrųjų ir vieną iš tų komentarų nukopinti, nes tas pats Rokas Malikas, kurį tu ką tik, nu, musulmonų išvadinai, jisai komentaruose, man jokinga buvo, kad jis komentaruose parašė, nu jau tu tai klubų griovėjas. Tai va, tai tik tiek. Taip. Tai tokie va, man tokios va mano publikacijos. Okay. Gėdingos, negėdingos, bet... Nuostabu, Pauliau. Wow. Jaučiuos nukeliavęs kelionį. Iš pradžių galvoju, blema, žiūri tos tavo mimsus, galvoju, nu, okay, nu, mimsai, ir staiga pas Paulių taip tamsin. Taip. Galvoju, aš pasilgau Paulius, kuris daro katiną su didelėm akim ir sako, gal lietuvių nebegalima. Ir sako, pirmin rusai, gėjus, suragatkim, šokas. What the fuck? Ir kaip jaučiasi nepisęs vaibas, tas toks, žinai, toks... Toks tai ką blogai, kad aš šitos iki tik... Nu, čia... Ne, seni, čia yra įdomiausias dalykas, nu, ką aš tai va, aš žinau so far. Ilustravau savo ten 2019, va tiesiog, tas dviejų metų laikotarpis tai. Bet šiaip, žinot, čia yra labai gerai, kad mes tai darom, ir, bet čia rimtai, čia neišsipisinėjant, šitą sakau. Iš tikrųjų yra toks dalykas, kaip savo šešėlio embraisinimas psichologinis. Nu, prieš kai tai buvus atvyto, aš neimbraisinsiu, net vaiką, bet priimti save tokį, koks buvai tuo metu, kai tai darėjai. Nu, nes jo, jeigu tu savęs gėdijas, tu tada pradedi kompleksuoti labai ir panašiai. Jo, jo. Ir tai, kad mes šitą dalyką peržiūrėsim ir kartu dar ir pasakysim, Monika jau tipo, neigė holokaustą vienam paustėm. Šiaip jo, kad dabar perlipt, man jums reikia neigti holokaustą. Ne? Oi, ne. Pas mane palyginus, ten bus taip nekalta ir tokia dalykai. Jūs atsinešėt po jėtį į patrankų mūšį. Dabar einam prie Monikos dalykai. Jo, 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 nereikčia vaidinti, žinau. Mano bus ta reklaminė pauza, va čia padarysim. Man labai įdomu dėl to, kad čia pakankamai skiriasi mūsų brandos laikotarpis, nes daug ten 13-14, man čia jau 19, 18-17. Tai tu toks pedofilas. Ai, bet bendrai, jeigu mes pagal tą logiką, kad panos greičiau bręsta, tai jaučiu, kad bus panaši tematika. Aš atsimenu, perskaičiau postą, kur aš atlikau, tipo, koks yra tavo amžius pagal protą testą ir pasipaustinau, kai man buvo gal tipo 14, nežinau, ir tipo 23, no shit. Lema, koks pedofilų testas, toks, na, tipo, tu vyresnis negu atrodai ir panašiai. Žinai, labai nori būti suaugus. Čia visiškai grumeriam testas. Jo, jo. 13-mečiai atlieka, jiems išmeto dvam ir tada pradedi grumint, kad tipo, tai va, tu vis... Jo, jo, tipo, pasitikrini savo proto amžių ir tada iš karto apačioj anketą jie žaliuką. Kaip tik atvirkščiai turėtų. Tai va. O dabar reklama. O dabar reklama. Tikras vyras negali sau leisti būti netvarkingas. Tikras vyras renkasi solidų barzdos aliejų. Tikras vyras po sunkios darbo dienos negali eiti pa žmoną bučiuotis nesiprausęs. Vyras žinantis savo vertę naudoja solidų kūno prausiklį.
Tikras vyras tausoja gamtą. Žinant, kad solidų pakuotė suyra per 45 dienas, man atkyla testosteronas. Spausk nuorodą video aprašyme ir su kodu kambariokai 40 gauk net 40% nuolaidą. Monika. Taip. Kaip tavo tokie gražūs plaukai? Jūsų, atveš čia. Neišleidžiu. Gerai, kas dabar? Kokia toks PTSD. Monika. Kokia tavo gražių plaukų paslaptis, Monika? Ačiū. Genai. Ai, jos klausiu skirtu. Ir vėl tu. Monika. Kokia mano gražių plaukų paslaptis? No. Nežinau, prižiūriu, rūpinuosi, drėkinu. Kaip prižiūri? Kokia yra tavo plaukų rutina? Plaunu galvą. Nu, okay. Nu, tai mano dantų priežiūros rutina, tipo, kad išsiplaunu dantis. Išsiskalauju burną. Gerai, ką dar darai? Ar dėdės kokią plaukų kaukę? Dėduos plaukų kaukę kiekvieną kartą, kai plaunu galvą. Visą laiką tepu nuo karšio apsaugą, kai prieš fenavimą. Išsifenuoju gražiai, uždarau plauko žvynelį. Ai, tai va, ką jūs plauko žvynelį? Tam kas yra plauko žvynelis? Nu, plauko sandara, žinai, kaip atrodo. Ne. Nu, kada plauko žvynus turi, jis tai ne žuvis? Wow. Nu, rimtai. Bravo. O kas yra plauko žvynelis? Nu, kaip man to paaiškinti, įsijungu galo ir pasižiūrėti. Nu, tai tu paaiškink, tu sakai plauko žvynelį uždaryti. Nu, yra plaukas ir jeigu jį priartini, iš arti labai, matosi, kad jis turi tokius... Ai, rimtai, mačiau. Ai, per tą reklamą rodė, kad... Kur rodo visą laiką tokia suskilusią galvą. Galva yra absoliuti Sahara. Įbėga toks mėlynas. Ir tada tokie plaukai būna, what? Tai va. Tai jis, jeigu fenuoji belia kaip galva, va, tai va su fenu, tai tada tie žvyneliai va tokie pasidaro. Jeigu juos fenuoji taip gražiai, ją pačią, tai tada tie žvyneliai užsidaro ir būna glotnus plaukai. Nice, okei. Okay. Pauliu, ką tik spragdinai galvą? Jo, aš taip, oho. Okay. Nes aš tai naudoju, žinai, trys viename. Tu, čia, jau ten. Tu naudoji ir, nerimtai, trys viename. Aš naudoju tiesiog trys viename, nusiplaunu galvą. Aš prisiegiu, aš neturiu atskirą šampūną, aš turiu tą trys viename ir tipo, vis. Tai atkreipti dėmesį į neįtemą, bet visi vyriški produktai, tie vat, šampūnai, nu, trys viename, taip jas vadinkim. Jie visą laiką turi kažkokį super vyrišką pavadinimą, tipo. Jo. Electric energy. Kažkoks, tipo. Wolf Thorn, pas mane kažkoks tipo, Wolf Thorn. Volcano wow, energy. Ką tik tai to vyriškumo nesujudint, žinai. Nes mes porcelianiniai viduje esam, tai žinai. Jūs turit, žinai. Mums reikia kažko tokio. Jeigu jūs prausitės, tai tipo, turit prausitės. Ne, mes porcelianiniai viduje esam labai, labai gležinė, tai mums reikia kažko tokio. Tai mums reikia biškai atskleisti tada tą savo irgi jautrumą. Ir tą mums padės iš tikrųjų, ką su to jautrumu? Tiesiog nupraus mūsų murzių veidus. Tiesiog paprasčiausiai ir padės Monika išlaikyti jos garbanas. Tai o tai gal aš pagaliau gausiu atskirą šampūną savo? Taip, žinai. Nes aš tenu tris viename, tai... Ne, tai čia bus tikrai. Ai, gerai. Tai yra solidų produkcija. Tai yra mūsų... Čia komplimentas jiems ar čia pavadinimas? Solidų ir jie yra seni mūsų geri draugai. Tai jie turi... Iš viso, nuo ko jie prasidėjo mūsų bendravimas, nes jie tipo super sustainable yra. Mm-hmm. Pas juos ten ar per kem dienų, ar per kem penkias susibyra ta pakuotė su yra, jeigu tu ją paliekat, tai jeigu tu žinai, kad, nu, tipo, vėžlys neužsprings ją, jeigu tu ją išmesi, jinai ten biški, tipo, sušlampa ir jinai po to su yra. Tai ten tu tokia gauni... Čia būtent kiautas į ką yra įdėtas, ane? Jo. O ten, jeigu nori ant kažko pasidėti tą patį ten tą prausiklį, tai yra tokia, yra toks vaisius kempininis ar kažkoks dalykas, kur tu gali ant jo pasidėti. Žinot, nu, žinot apie ką. Mm-hmm. Nu, tai va, tai šitas dalykas, tai yra, vat, kietieji muilai, kietieji šampūnai. Avio kondicionierius. Jo, va, kietasis, žinoma. Aš galiu kažką atsidaryti. Taip, aš ką tik paklausiu. Jo, ir jis va toks, va, ir tu jį, tipo, pasišlapini ir pažiūrėk, šampūnas. Ir jie, tipo, gerai kvepia, jie iš tikro zieba yra. Jie nėra lievi. Jie neturi to tokio vegano smarvės. Ar aš retarded, ar kodėl aš negaliu atidaryti? Taip, tu retarded. Čia parašyta tear here. Taip. Ai, va, gerai, atidariau. O, prašau. Žiūrėk, tai čia jisai ir tą dekliuką tau duoda, ar jo, ne? Jo, taip. Jeigu nori, jį gali naudoti, o jisai pats visą tą pakuotę, jinai suyra labai greit. Va, nes čia yra ir nubėgimas, ir čia yra toks dekliukas būtent jam, kaip fainiai. Jo. Tai va,
Tai jie turi ir plaukų aliejų, Taka. Monika, tavo plaukų žvinelėms susitvarkyti. Skirtingų šampūnų krūvą, normaliems, sausiems, silpniems, ploniems, riebiems plaukams, kokiems tik reikia. Žodžiu, barzdos aliejus. Tau, Pauliau, ūsams. Yra kažkas ūsams, rimtai? Nu, tai gali, teoriškai, nu, barzdos aliejų gali naudoti, nes tipo, nice. Tai va, pavyzdžiui, man, kad barzda nebūtų išsitaršius, visi šitie dalykai jo užtenka ilgai. Jis yra tikrai kokybiškas, fainas daiktas, jį labai faina dovanot. Tai spauskit nuorodą žemiau, video aprašyme apačioje, ir gausit net 40% nuolaidą su kodu kambariokai 40 ir galios visus 2023 metus. Oho, okay. Visus metus šitą nuolaidą galioja. Aš galėsiu tai apsipirkti šampūną pagaliau. Jo, eikit, įsigykit, tikrai fainas daiktas, visi naudoja pas mus. Mes irgi nuo tada, kai su jais dirbam, tai visur pas mane irgi guliu. Tiek pas Vismoje, tiek Radviliški, ten visur šitų dalykų. Ir žmonės naudoja. Pridėlioji. Ir juos sunaudoja. Ir nėra tokio dalyko, kur mes tipo, nu, tipo, ačiū, žinai, ir tipo... Jie pas mus visi sueina ir tikrai geras daiktas. Negali overselinti. Tiesiog. Man įdomu tiesiog, kaip jos, vien tas experience'as jos išmokti naudotis, labai būtų įdomu. Tu patrinėjai, manau, nevalgyti reikia vis tai. Aš norėčiau su peilio atspėti. Jo, per skaniai atrodo. Atrodo tikrai per skaniai. Nevalgykit jų, maldauju, tai va. Tai dar kartelį, švelnus prausikliai, oda tausojantis aliejai, augalų ekstraktai, prabangus eteriniai aliejai. Žodžiu, visko yra pas juos šopę, labai biodegradable, labai friendly jūsų aplinkai, geras, fainas daiktas ir dar 40% nuolaidas su kodu kambariokai 40. Parašyta, braukite šampūnų per šlapius plaukus, va, prašau. Tai ir viskas. Tai tiesiog, taip, taip, ir va, taip. Kaip su ragožyte, aha, visai kitai, bet įdomus pabandyti. Vanu, Facebookai yra pats smagiausias dalykas pasaulyje. Jeigu tu galvoji, Monika, kad čia nebus džiaugsmo, aš jau matau iš thumbnail'ų. Čia, vat, mėsiai. Tuoj, palaukit, padarysim. Tuoj. Gal žinai, kurie metai? Ble, žinok, nežinau, bet čia viskas tarpė 2.11 ir 2.14. Ai, tame 3 metų maždaug. Jo, nes gepas. Aš prisiregistrau 2.11, o nuo 2.15 aš jau buvau nebe cringe kažkodėl. Pavyzdžiui, pas mane vat irgi, sakau, tos publikacijos, kur skaičiau, kur čia skaitėm, buvo 2.9.20, tada 2.11 dar kartais pasipaustindavau ir nuo 2.12 nieko nebepaustinau ir atrodo, tipo, irgi, kas atsitiko, ar aš mirėjau, ar pasikeičiau jo. Bet žiūrėk, čia legit memas, nu. Bet čia memesai, čia... Gali paskaityti, aš nieko nematau, tu skaityti. Čia buvo mano visas gyvenimas, aš turėjau atskirą page'ą memesų, kur paustindavau anonimiškai tiesiog. Kaip vadinas? Viškai amazing. Kaip vadinas? Teenagers. Teenagers? Kur, Facebook'e? Jo. O dieve, kaip sunku. Įdėk į doksą linką, surask ir įdėk, atsidarom. Aš irgi manageinu. Bet ten, visiškai va tokie memes, tai gerai, angliškai. Gerai, paskaityk man šitą memą. Žydas klausė. Ar holokaustas buvo? Aš. Aš nebuvo. Monika, ką tu to turi omeny? Nu ką? Ką reiškia, ką? Aš vienas Grusija varyk, Petrovas, kitas. Tai čia aš būsiu lengviausias. Nu, o čia tavo memesų page'as? Nu čia tiesiog kėliau. O čia šitas. My love is gone. What? Ta-ra-ta-ta, my love is gone. Čia negrindėjus tas bičas? Rebel Hatas. Ne, čia yra, žinai kas, Lubys. Undercover. Jis atrodo, kaip ką tik atsikandęs labai neskanaus maistą ir jo paklausė, ar skanu. Gerai, tai čia tu paustinai iki 2.13? Taip, Famous People turėjau albumą, vat kurie man... Vat, tiesiog Famous People ir iš Google'o pasirasdavai Bobo Dylan'o fotkį. Ne, Famous People, what the fuck? Tu žinai, kad Google'as egzistavo? Nu, blėt. Nu, jinai norėjo viską centralizuoti Facebook'ą, ko tu šiandien prikibai? Jo, gerai. Username and password incorrect. Gerai, skaitysiu Cat Williams. Bitch! Bitch, why you can't just tell me which one? Ir aš rasistas? Gaga. Čia tiesiog gražu? Gaga throughout the years. Who likes Gaga? Gerai, kokia tu Gaga? Who likes Gaga parašyta? What the fuck? Who likes Gaga? O to, okay. Čia Simpson, nu tiesiog, tai gal neskaitysim visą. Ne, Day 37, they still don't suspect I'm a
Meerkat ir meerkat, supratau. Nes meerkat yra surikata, o meerkat yra paprasta katė, supratau. Ačiū, kad paaiškinai. Aš net nesupratau. Tai aš pas... žiūrėjau į Moniką, aš žiūrėjau į Moniką, ar jinai supranta kebra, nes aš žiūrėjau į Moniką taip. Vapšėlė. Jo, Monika, jo. Tokia, nes aš... Tą ir turėjau omeny. Aš vapšė nesupratau, kad čia... Ai, ir... Ai, okay. Vienas žodis tai dabar... meerkat yra meerkat surikata. Yra surikata. Jo, aš iš pirmą kartą supratau, kaip paaiškinai. Are you 18 or older? Are you a fucking retarded? Yeah. Čia turbūt tada, kai padarė tą įstatymą, kad bet kokį atvejį turi pasirodyti, ar ne? Čia 30 metai, man 16, tai gal nežinau. Svarbiausia, kad tau tai vis tiek neaktualu. Bet kažkuriais metais cancel buvo padaryta. Bet kažkuriais metais... Šiaip tikrai buvo, nes mes 16 vis tiek... Nu. Žiūrėk, kažkuriais metais buvo padarytas tas įstatymas, kur nesvarbu, kaip atrodo visų prašė, ir jisai tęsiasi tas įstatymas gal 3 dienas ir jį paskui pakeitė, nes buvo... Nu, čia Lietuvoje? Ar... Lietuvoje. Ai, tai aš man, o tu manai, Monika, amerikietiškais mimsais? Ir Lietuvos realijas atsakydavo. Bet jaučiu, kad taip, čia žinokit, tikrai tą realiją atsakyta. Gerai. Čia žiūri topical buvo tuo metu. Taip. Like. Kas čia gali man paskaityti? The wizard will now install your software. Nes wizardas vadindavo instalerius. Gerai, ačiū! Nes vadindavas instalerius. Ne, aš galvoju, gal Monika vėl nešina. Nes jie jokinga, kad burtininkas prie korpo sėdi, žinai. Nes aš žinau, kad čia viena moteris yra ir reikia. O, šmukis. O, čia klasika. Ką? Šmukis? Ja, žinau, kažkaip... Tikrai šmukis iš galo. Nes... Tai per daug drabužių. Jo, bet ten du maži šmukiai. Šmukiai. Jo, šmukiukai. Gerai. How to make fangirls čia... worldwide explain. You take a Brit and dye him black. And dye him black. Tipo, supratau, juodi Britai gal prasne. Right. Nu, tai aš... Getting in the shower. I don't really feel like it. Getting out of the shower. Nu, tiesiog, like... skip. Jo. O, kai Binas jau yra. Žinom, kad bus funny. Nu. Ne, if I make you laugh, ne. If a girl makes you laugh, you can make her do anything. Marilyn Monroe. This is Marilyn Monroe. Yeah, and, well, hello, ladies. Mr. Bean. Mr. Bean. Ar čia tame ir jokinga? Turbūt. Yeah. I put some drugs in your drink, Mr. Bean. Čia kaip dabar. Ir aš taip blogėtis, kai mes keep calm and imagine, blėt. Aš blogai. Ne, zaibis. Čiagi Bob Dylanas. Koks Bob Dylanas? O, tai kas čia? Ringo Staras. Aš The Weeknd. Kas čia toks, blėt? Aš vis ar vadu. Man atrodo, kad čia gal nesmiekas čia fonė. Gal čia tiesiog... Jonas Lennonas, hebra. Jo, vat aš slago gal. Ačiū iš tos dainos Imagine All the People, whatever. Taip, yeah, taip. Ačiū, šito man reikėjo paaiškinti. Memo. When you don't have service on your phones, you'll go all Lion King on it. Yeah, okay. Haley Joel Osment looks kinda, his head grew up, but his face didn't. Aš apie Katlerį šitą sakau. Voktas Bairis. Taip, bet Katleriui sakau tai. Kinda, šitai, batsivys be batų. What comes around comes when you see it. Okay. Nu, ne. Ai, Patrikas fone. Jo, fone. Ai, okay. Nu, žodžiu. Famous čia vėl famous people. Famous people. Pildyti toliau. Tai turbūt viso nežiūrėsim, ne? Ne, bet labai smagu buvo. Aš ir sakiau. Labai smagu buvo tą filą pajausti, ką čia postai. Dude, you're so deep, I can't even see you anymore. Nu jo, čia toks imguras tuometinis. Jo. Nu, tarsi čia tuomet. Šiaip mimsai, tipo tas, kam... Tas, ką tuo metu būčiau matęs imgūrė. Jo, va tai va. Imagine the world without music. Tipo, tas toks, jo. Tipo, mano pomėgiai plus... Šiaip tai viskas šitas yra based. Jo. Visiškai ok. I'm a fucking tai unicorn. Kur tikrai bus kur nors mano coveris, kad nors toks padarys. Dabar tavo coveris bus. Gerai. Bus mano homofobiškas. Iš jums Facebook'o, kol man neparašė, vis man tik atskiriame, žinai. On air. Live TV. Tai žodžiu, čia va tėmės. Aha, memos. Mano didelė asmenybės dalis man buvo memesai. Akivaizdu. Gerai. Nu, čia dar vienas. Okay. I'm upload this to Facebook. Captions. I'm so angry in this picture. Now people will write nice things about me. Ekspausinau mergas, kurios va taip daro. Ir labai, va... šito čiuvo Nikas. Atsimenat? Taip, bet mes jį nesakysim, nes dabar negalima jo sakyti. Kas čia? Higa? Jo. Higa. Ai, Higa. Čia Ryan. Čia Higa. Bet ble, va tik azijetis gali ateiti ir jam galima pasivadinti literaliai. Iš tikrųjų, what the fuck?
Gerai. O. Taip. Ką šita Monika dabar galvoja? Astronomical side eye. Okay. Kaip ir šuo, beje. Kas, o kaip, ta, kaip šita Monika laikėsi tuo metu? Papasakok biškį apie save. Koks nors kepšinas šito buvo ar nepamini? Ne, čia buvo profilio nuotrauka viena iš ir okay. tiesiog... Iš internato. Pat, iš internato, kur davė pauostyt šunį. Prisimintumėm, kaip normalus gyvenimas atrodo sekundai. Tai matot akise daug skausmo. O kiek čia tau metų? Ką, žinau, 12 kokių. Dar, tai tu dar čia iš namų neišvažiavus? Ne, neišvažiavus, čia aš vaikas visiškas. Okei. Okay. Tai čia dar... Jo, tas džemperiukas, žinai... Su paloskiam. Jo, tas rožinės paloskės ant pilko džemperio yra tas, taip. Kur kažkur yra metai iki arba metai po vaikų apsaugos atėjimo. Taip, žinai, tas toks visą laiką tas būna... Nu, gerai, čia taip liudniau biškim. Davai. Na, davai. Ok, Harry Potteris, jo, you have your mother's eyes. Šiaip šitas geras bairis, man visą laiką. Kam, bet mums skonį turėjau. Jo, Paulius, aišku, nedažė be nieko. Kodėl tu vėl akinių nepasiimsi? Jo, šiaip, sakai pasiimsi. Ne, aš sakiau, pasiimsiu lėšius ir šiandien sidarau savo stalčių ir jie baigėsi. Tai... Tu juos nevalgyti reikia. Lėšius reikia valgyti. Kai būna meniu parašte lėšiai, ten būna maistas. Oh, hell yeah. Welcome to London. O, myli London. Radau kampą iš viršaus štai. Aha. Ir emo fazė. Čia buvo besibaiginėjanti, kur jau neveliu plaukų, bet vis dar ant vienos akies. O tu turėjai tuos didžiulius plaukus veltus? Taip, aš dėdavau tos lankelius ir tokie va būdavo. Ir juodas akis ir tipo, aš klausau. Čia tie, kas nežino, reikia parodyti žmonėm, kaip atrodė emo hair. Jo. Parodik. Taip vis dar, kaip matot, yra šito juodo pieštuko po akim ir sakau, dar vis dar toksai biški vaibas, pirato. Ir užsimetus esi plaukus ant kairės pusės, ane? Tuoj surasiu. Ir tas Chicken Factory, I love London. Tai jis dar tikrai tokia biškia socialiukė. Su blizgučiais. Iš Goodwill, tipo, paimtas, žinai. Jo. Šiaip atsimenu, iš Gariūnose pirkau. Jo. Va šitie va. Jo. Ir va tos bantukus segiojausi ir... Taip. O kas buvo tavo emo grupės? Turbūt My Chemical Romance. Paramore buvo. Ne, My Chemical Romance. Koks ten buvo hotel kažkoks? Tokio hotel. Šitie buvo. Bet čia tie to bobiška emo. Buvo kieta emo, My Chemical Romance. Nu, mano main grupė emo buvo Paramore. Neklausiau, neatsimenu. Net nepamenu tokios. O, ar čia Makėjavas pas jūs atvažiavo? Gitarą palaikyt kažkai buvo. Čia aš atradau, čia buvo tas Betas Nikolson šukosinas era. O tai kokie kur čia šukosinas? Kur susikeli grifką, ją išputi, nes pastumi biškį taip į priekį ir susegi su špilka. Ir čia buvo, dabar, kaip matot, perėjom iš Anglijos į Ameriką. Kaip matot, nesu patenkinta. Rimtai, patenkinatė. Visiškas antipatriotizmas. Pilnu pajėgumu. Pilnu pajėgumu vyksta, nežinau kodėl. Aš įsivaizduoju, sėdi Monika, dabar brazdina. Laikykit Lietuvą, Laikykit Lietuvą. Baltas paukštį. Jo, baltas paukštis, krisk iš Lietuvos. Juoda paukščio, čia naistų neleisk. Juodas paukštis, užterš mūsų geno fondą. Už tai manęs nebekviečia į kovo 11 ir vasarį 16. Bet kaip turėtų kviesti? Gerą festivalį. Bet jį naisius pakvietė. Monika į naisius pakvietė. Varom padaryti. Monika dainuos naisiuose. Celu. Baik. Varom daryti gyvą podcast. Ne, bet mes darysim tekstinio podcast. Monika dainuos paskui, tai viskas gerai. Jo. Ir bus apšildys klajumo stand-upas, tada paskui mūsų trijų podcastas yra Monikos konsas. Naisiu. Aš realiai čia net nemokėjau groti gitarą bailą. Kuris tu? Gerai, kur yra šitas berniukas? Šitas etniškai čerdžintas berniukas? Kuris... Jis laiko buvo tarp sausginių, bet čia mano pusbrolis, jeigu ką. Nu, tai kas tau nutiko? Kodėl, kurioj šeimos pusėj Willas Smithas buvo, kad... Jisai gyveno name, kur galėdavo išeiti savo kiemą ir džiaugti saulę, o aš gyvenau ketvirtam aukšte daugiabutyje. Tai gal tai paaiškina. O sutarėt su juo dabar dar bendraujat? Ne. Kodėl? Nu, tiesiog, būna taip. Kiek jūs su savo giminėm bendraujat? Pastovi. Mažai. Beveik nekiek.
Okay. Leftistai. Dešinysis. Taip, visiškai. Genofondą bando savo išsaugoti, tik savo ratelį. Kad ir kas, visada šeima pirmo. Ane. Kaip rusai sako. Jo, va vėl. Ane, vėl. Atrodo kaip iš Naskaro, tik grįžus. Ką reiškia Naskaro? Iš lenktynių, kur rednekai visi varo, kur savo kūdikus palieka. Ma baby. Ai, dieve. Nežinau, nu čia jau tiesiog. Bet jau tokių gražių. Naskaras, žinai, tos amerikiečių. Čia negražios, dar čia dar vaiko. Kur kiaušinių važiuoja, vien tik kiaušinių. Trasa yra toks o tik tai čia kiaušinis metų? Ir, nežinai, kiek tu čia metų? Metų? 13 kokių. O, fuck, tai negalim komplimentų sakyti, važiuojam toliau. Gerai. Mano teisininkas vėl prašo paklausti, kiek tau metų. Čia aš jau esu barakę savo pirmajam, jau atvažiausiu. 14. 16. Jau age of consent. Šitos jau galima nemačiau. Susitikimu jau aš dabar galima. Turiu 14 metis fotkių pilną pas save. Jūs pagaunat, kame yra? Atsilenkusios į priekį, va taip. Nu jo, vis man te, žiūrėk. Vres. Okay. Šitą rezoliuciją. Kas tau yra su ta Amerika ir ką tu čia iškirpai? Kas stovi po dešinę, paaiškinkus kadrą? Ne, čia buvo tokia, toks sprendimas, tipo, nes čia yra jūra. Pirmą kartą nuvažiavau prie jūros 12 metų, tai čia vat yra ta fotkė. Tikrai 12 metų? Mhm. Right. Taip, Du fantasy, net išklausau ir bandau ašarus laikyti, kur va, toks Simenu, aš atsimenu, kai man buvo 27 ir pirmą tarp ledų paragavau Basanavičiaus gatvėje. Oi, kaip šoko mano širdutė, mano mama. Nu, labai toli buvo. Kur iš, blėt, iš Lenkijos? Ne, tuo metu Vilnius būdavo man, tipo, wow, kaip čia toli, mes važiuosim, ten kylu. Nu, arba jeigu važiuoti Klaipėdą iš Vilnius, čia būdavo trip, nu, tipo, čia nebūdavo, kad sėdi mašiną ir nuvarai. Okay. Tripas. A, bet jūs mašinos gal neturėjot? Turėjom, bet nei tokia ant garbės žodžio biškai. Važiavo. Garbės žodžio, tu jis nepavogėt? Ne, ant garbės žodžio važiavo, nes tipo, kūro užpilį, bet nei dar turi ir ant garbės žodžio važiuoti. Tipo, kad... O, geras. Tokia, kur gali nei... Mano senelis jau turėjo Opelį, kuris buvo tiek supuvęs, kad jisai galiausiai lūžo per vidurį, bet gerai, kad nevažiuojant tai vyko, tai vat kaip ant garbės žodžio važiuoti. Kaip per Iron Man'o antrą. Tai, tai čia reiškia ant garbės žodžio važiuoti, kai važiuoja ir tikiesi, kad jinai nesulūž per vidurį dabar. Realiai, jeigu paspausiu aukščiau 60 km per valandą, Jis tiesiog... Geras pavadinimas dainos ant garbės žodžio. Aha. Toks biškin nacionalistinis, bet... ant garbės žodžio, krenta mūras. Savų nepalieka. Savų nepalieka, dėl baltos Lietuvos kovoja. Ir Monika taip atsistoja su tuo savo džemperiuku. Amerikos. Ir... O, kiek čia metų? Čia kažkas jau fotkino su... Čia metų? Čia jau grįžau, čia gyvenom su savo, vat, Milda buvo mano kambariokė, pirmoji barakė, ir jinai užsiminėjo fotografiją. Ai, čia yra... Mes buvom iš Širvintų, iš ten pat, kaip matot, kaimas. Kaip ir Tadas Vidmantas. Taip, beje. Kaip ir Pinskuvienė. Šitai iš... Tai bista Pinskuvienė, ką jinai padarė tokio blogo? Gerai, nelenda bi politika, Pauliau. Sorry, viskas. Neužvesk mane. Ne, nu, 80% iš Rivintiškių sutinka, tai su klajumu. O tu jam atei? O tu jam atei? Aš su jai irgi sutikčiau. Ar tu jam atei? Koks skirtumas? Ką tu Širvintose pavoksi, blė? Tai buvo Širvintai. Buvo Širvintai ir čia buvo vienas iš tų savaitgalių, kai aš grįžtų namo. Jau visa išsitiesinus plaukus, jau čia apsirengus su baltais marškinėlis, jau čia tipo Vilnietė, jau patraubai tavyrus. Bet esmė, kiek tau metų? Bet esmė, kiek man metų 16, 17. Mes su Paulium nuomonės Nu, age of consent, bet gerai, tik to. Va, čia aš įdėjau šitą fotkį tik dėl to, kad man tuo metu viskas čia atrodė normalu, bet dabar, kai žiūriu, po laiko, čia 13 metai, matot, aha. Aš biškį nelabai suprantu, jo, kodėl tas dėdė, nes jisai buvo, man atrodo, vienas, čia yra dainavimo konkursas, sorry, neįvedžiu kontekstą. Ir čia stovi visos, vat, kurios dalyvavo. Tame tarpe ir aš, jeigu atskirsit, kur... Ir kas tas čiapukas? Aš nežinau, šitas čiuvas užsienietis kažkoks. Ir ar jisai buvo teisėjas, ar jisai buvo kažkoks funderis, tipo, kur finansuoja tos konkursus. Oi, žinoma. Bet jo vardas koks irgi Malyk Žarų yra. Kažkas, tipo. Ir jis atvarė ir jaunas merginas, tipo, pakvietė. Bet taip ir atrodo. Žinot, iš kur jis gali būti? Nes matot, aš man atrodo, kad kairiai mergina ar nesugruziška apranga yra.
Ir nėra, kad negali būti, kad jis gruzinas. Gali būti, gali būti. Nes matot, čia jinai turi tą tokį... Apie tą raudoną... Ne, pačioj kairiausia, pačią merginą baltai apsirengusią. Aš, jeigu neklystu, čia yra ta tokia apranga. Arba čia labai modna suknelė, kurios aš nesuprantu. Modna. Arba čia yra biški tradicinė pusė dalykas. Man kairiausias žmogus atrodo kaip seselė apsirengus, tai nežinau. Bet aš labai, prastai. Ir aš tipo nacionalistas, rasistas, ir aš tipo, aš ne. Nu žodžiu, tai va, tai dėmonės labai, aš galvoju, norėjau pasitikrinti, ar čia man vienai kažkaip unsettling. Ne, super keista. Čia yra ta... Keista, čia, yra, čia yra profesionalus groomingas. Va, ta žodžia. Čia profesionalus groomingas. Paskutinė fotkė prieš masinę savižudybę. Čia yra įformintas profesionalus groomingas. Jo. Gerai, čia... Koležai. Čia buvo mano koležas su gimtadieniu sveikinau. Ne? Man labai patiko, va, tas šuo su cigariuku po dešinę. Labai patiko, va, ta va, fotkė, kur kažkokį girtą čiuvą pačioj kairiai fotkinu. Siog, ir visi kiti momentai. Kojas, visos panas turi savo kojas nusifotinti. Jo, jo, visą laiką būdavo šitas kažkoks. Jo, tai va. Gerai, tas aišku su to vienaragio plaukais. Taip, bet šitas... buvo Vainas populiaru tuo metu. Jo, jo, atsimenu. Vainas? Tu dar buvai tokio amžiaus, kai Vainai buvo? Vainai, taip. Jėzus Marija, kokie tu jauna. Jesus Christ. Daug atvirkščiai sakysi. Nu gerai. O, post. Pana, pats pirmas ever postas. Pats pirmas? Pats pirmas. Prašau, perskaityk ir pasirink atitinkamą, nežinau, intonaciją, ton tembrą ir taip toliau. Yeah. This is my new Facebook. This is my new. This is my new Facebook. For friends and family. If you are from a friend list, you are a true friend. Aš taip gailiuosi, daviau jam šitą pasirinkimą. Bet ačiū labai, tai toks tavo pats pirmasis. Tai žodžiu, tik tavo Facebook'e tik tikri draugai yra. Jo, pas mane tik tikri draugai. Supratau. Tai visi, kas esat Monikos Facebook'e, rašykite, kvieskite susitik, skolinkite pinigų. Mainykite su jais rūbais, nes jūs esat tikri jos draugai. Nes tikrai žmogus gali turėti 4 štukas tikrų draugų. Iš kurių gal tik 5 parašo gyvenime ir tik vienas jiems iš jų rūpė. Nu kaip manai, matai vienas ir palaikino tik tai. Taip. Bet ten bus dar žoskesnių tokių. Gerai. Įrodymų. Mėm. Ir kaip atrodo skuržiai, what the fuck. Po to neįdėjau, bet po to buvo sekantis paustas. Jau, buvo... jau išsiplečiau bilane. Ir parašiau captioną plečiamis. Būtų mano. Pats geriausias dalykas, kai panos įdeda tokius paustus ir kai visi tie seni appsai, fotkės, dar kažkas, jie dingsta ir dingsta tamneilai ir tiesiog pas pana paustas plečiamis. Kur pas mane tokių yra oizaibės ir tiesiog pilkas kvadratas. Jo, jo, jo. Pas daug tokių buvo. Ypač demotivacijos visokie. O jezau, kokie padaukėlė. You know my name, not my story. Jeigu blėts, jeigu kurvas turėtų himną blėts. Šiaip tai čia man, jeigu ką, yra 13 metų, taip kad kurvas, mes gal nevadink. Tai aš nesakau, kad tu, sakau, kad išrodo. Bet tas kepsis tikrai tinka tam. Jo. Albumo visas pavadinimas, čia buvo dar plus 11 fotkių. Tarp, aš pasidariau prostą fotosesiją prie savo baltos sienos su jungikliu. Sovietiniu. Gerai. Labanakt. Va, sako. Labanakt. Labanakt. Va, kodėl? Bet buvo tokia tema, nu taip taip pausindavom. We're getting bigger. Čia dar kitas paustas. Bet blembo, nu, kur va, sakykit, ką norit, geras žaidimas. Labai geras. Farmilis normaliai buvo. Restaurant City, Pet City. Tikrai normalus buvo. Buvo. Normalus šitas grais buvo. Auksiniai laikai. Tau nemirksi, jeigu mano pelės šitas į kamerą, normaliai? Nes kad lazina nebūtų. Jeigu suputam. Jeigu žiūrėjau. Gerai. Brangi muzika, brangi muzika. Ačiū, kad buvai šalia tada, kai niekas šalia nebuvo. Šiaip net sad, biškė. Labai daug šitos temos bejo pasirojo Facebook. Liūdniau negu tas mano Facebook laikotarpis, kur aš sekso negavau. Liūdniau. Tu toks, kurio... Tau tik padročių gyvybė... reikėjo. Man reikėjo atrasti Pornhubą, o tau reikėjo draugų. Tu būtum nusinešę šautumą į mokyklą ir išsprendę savo problemas. Monikai toks tiesiog sad. No. Gerai. Do you like water? Then you already like 72%. Kad čia thirst visiškai, čia thirstinė, absoliučiai thirstinė. Okay.
Okay. Tikrai jaučias, kad meme page'ą turi. jo. Ne, čia tu tie postai, kur tiesiog nori susiraukt nosį ir taipa... Laiksa labai geri iš tie. Visi turi... Va, čia yra liudniausias postas ever. Visi okay, turi... Prašau, varėjau. Gerai, visi turi... Visi turi 200... Ne, galima. Gerai, visi turi 200 ar daugiau draugų Facebook'e, bet kiek jų yra realybėje? Va. Aš garantuoju, kad patinka... kad patinka nepaspaus net 20 žmonių. Spausk patinka, jei tu būsi, kai man tavęs reikės. Bliu, apsidėmsiu nachui. Dėk ant savo sienos ir pažiūrėk, kiek turi traukių draugų. Ir neįjau čia. Bliu, galiu apsikaip sukylo viskas. Tu nori kažką papasakoti? Bliu, fu, oi, tu. Vienas iš jų yra mano teta. Jūratė Sija. I wanna scream. Eik tu šik. Tai žodžiu, gana vieniša buvo. Tuo metu. Šiaip tai tikrai taip, tikrai taip. Man tiesiog reikėjo pasitrošinti, o Monika tiesiog reikėjo artimų žmonių. Jo, kad. Monika, bliamba, mes taip tave, žinok, palaikom ir pilinam viskas. Žinok, mes tave tikrai labai palaikom ir pilinam ir mylim ir viskas gerai. O Jezu. Dėta. Ir taip garantuoju, kad patinka nepasvalas net 20 žmonių. Bet dar toks maždaug, I dare you, 20 žmonių. Palaikinkit ir pažiūrėsim, kas iš tikrą. Zin, vapščiai žmonės. Mama net nepalaikė. Nie, jau. Tuna. Ai, tu šiukštis nužudė. Teta vėl palaikė. O jau. Monika, blia. Ir nei vienas. Tas, kur, blia, ašaras išliūdė. Juokas išliūdėse, blia. Eik tu, na, koks. Eik tu, savo, kaip išsivalysim, žinokit. Šeštas podcastas, tik dabar apsiverkiu. Hebra, mes... Iš savo posto, žiūrėk. Hebra, mes dar nesam taip suartėję. Mes esam arčiausiai, kai esam buvę vieni šalia kitų. Achujenai. Eik tu, šiukt. Čia dėl be kontesto. Kristina. Kristina. To reikėjo atrašyti, ne. O kas yra Skaistė Bulevičienė? Skaistė, jo. Mano klasiokė. Vis aš galvau, čia senas žmogus kažkoks. Kur tipo jie serčina ir paspaudė enterį. Kai buvo pas vieną... Kai buvo pas vieną Amerikos politiką tweetas, kur parašė porngifs.com tweetą. Jo. Kai, blėt. Pas Teda Cruz'o, man atrodo. Tyna. Oi, Kristina. Jis buvo mano viena, tipo, tuo metu geriausių draugių. Ta, kur nepaspaudė. Nebuvo, bet nebuvo viena iš dviejų paspaudusių. Kristina. Nu, tikrai, Kristina. Bet tai atrodo kaip serčas. Bet ir teisingai pasakė. Atrodo kaip serčas. Petrovas, Kristina. Gerai, palauk. Yo quiero hablar español. Ir užrakintas paustas, kad tik tu matytum. Nu, čia dabar aš užrakinau. Ai, muy bien, gracias. Gracias. Gracias, kaip matot, teta vėl. Jo. Bet šiaip, jokais, bet tavo teta yra MVP. Kodėl? Nu, nesėdavo laikinti tavo paustų ir tave palaikyti. Realiai, nebuvo man. O iš tikrųjų, tokia ir būdavo šiaip gyvenime palaikanti. Jo, mano paustus, mano tos ir ankstyvos paustus labiausiai laikindo tą patį Remigiją Mikolaitinį, kur irgi mano teta. Taip. Ja, tos labiausiai Facebook'e palaikė. Nes manęs sako, ten nenorėdavo savo tėvų į Facebook'ą priimti dar vis kitą. Mano tėvas laikina visus mano paustus, mano senelis laikina, mano mama laikina visus mano paustus ir čia yra zaibis. Aš tavo teta yra maladėt. Linkėjimai. Apart visų kitų 19 žmonių. No. What's stopping you? That's right. Nothing. I don't know, bro. The mountains looks pretty fucking pretty hard to climb. Fucking hard to climb. O čia tu grašiai? Ne. Nes toks atrodo kaip supeinta. Atrodo kaip scuffed. Ne, aš radau šitą.
Toks, blemba... Šitas jokingas, man šitas patinka. Jo. Labai, labai suspaustum akis, galėtum pagalvoti, kad čia Flat Earther'io kažkoks postas, žinai, toks... Jo. Raudanu tekstu kažkoks užrašyta, kur ten, blet, kalnai parodyti ir paaiškinkit tai, žinai, ir ten tiesa. Ai, sorry, dar vienas dalykas. Labai noriu, kad pamatytumėt. Pas man Instagram'e vyksta Luminoro projektas Tavo namai, tavo taisyklės. Čia matote jų Instagram'o handlą, tai sėkit juos ir čia šalia matote mano į Instagramą. Tenais jau įsikėliau video, kur apdovanoju žmonės 100 eurų čekių už pasitaisyti jų remonto kliurkoms. Tai jeigu norit ir toliau dalyvauti tokiam dalyke, rašykit į tyrimai etaklojimokanalas.lt, siųskit tenais savo įvairiausius feilus remonto, ten nelygiai nušlifuotas sienas, dar visokiausius dalykus, parašykit trumpą istoriją, kad ir porą sakinių ten, dariau tą ir tą, nesigavo, ten blogai lempas, susukau dar kažką ir aš ir toliau šitą dalyką dovanosiu. Tai kaip ir minėjau, sėkit Luminorą, sėkit mane akivaizdu ir pasimkit tas babkes, nes kažkam jos vis tiek turi atitekti, tai kodėl ne jum? Monika, esi linksma, draugiška, nuo širdį, labai gera draugė. Ačiū. Matot, susiradau draugų per porą mėnesių. O, geras. Prašau. Ir palaikinau. Wholesome. Kas pasikeitė, kaip susiradai draugų? Kaip susipažinai su Vilte? Jo. Muzikalikiai. Ai, nu va, į kitą terpę nuėjai, kurioje žmonių. Jo, savo bendraminčiai susitikau, jo. Viskas. Monika graudinas. Visą laiką sėdi ir... Nu gražu, viskas. Vilte, tu irgi maladėts. Ar jau susipykę? Nes tada Vilte suka. Aš jos gyvybę išlupsiu iš jos čia, jeigu tau kažką padarys. Ne, mes nesuspikom. Gerai. Aš savo homofobiškas ragatkės į ją nukreipsiu, jeigu kažką tau blogo padarė. Jinai yra pidaras. Gerai. Spausk patinka, o-au, jau vėl, Monika, kartus ant apadžio greblio lipo. Ant apadžio greblio lipo. Monika. Monika validation'o ieško, apie Gerai, spausk patinka, vieną kabutę ir su tarpu po kabutę. Jei tau gražus mano vardas. Papijas savo sėdas ir pažiūrėk, kam jis gražus. Vilte Baronaitė. Bet Vilte, aš tau came through. Came through, jo. They came through. Vienas iš tų dviejatukų yra teta. Teta, garantuoju, bet ir tas kitas tikrai ne mama, kažkas kitas. Trim žmonėm patiko tavo vardas. Taip. Okay. Taip. Bet gerai, buvo geras pastikrinimas, ar Viltė ištikima draugė. Taip, Viltė, aš tai labai tikrinau. Kol kas Viltė yra labai... MVP. Fake friends are like shadows. They only stay with us a while we walk in the sunshine. Oh. Kaip matot, ta tema buvo vis mane labai aktyvi. Jo, man tokį reikėjo po humoro klubo išėjimą. būtų relevant. Reikia nuskrolinti ir peršerinti tą dabar ir viskas. Jo. O kam tu užhaidinus visą šitus, Monika? Nu, nes krinčios. Bet čia krinčiai, čia, bet, nu, čia tai... charakteris, blėt. Jo. O, hell, atsipažiūrėjau, kiek tu mėgstu? Ne, nedaug, čia kažkas 15, max. Hell yeah, kokia faina studija. Kaip džiaugiuosi su jumis sėdėdamas. O, bledy! Elijai, kaip fotografijai, Ugniai, kaip visažistai. O, bledy. O, bledy. O, bledy. O, palauk, bledy, ką reiškia? O, bledy, o, bleda, laikas bėga. Ačiū tiesiog šitas. Yeah, yeah, yeah. Na. O šitą, o Ugnė neįgali? Kodėl? Nu, nes kryvi ūsai. Nu, paišyti, nes tu visą žystę bučiuoji tris kartus. Bet aš nei vieno neduočiau už šitą. Aš į McDonald'ą tavęs neįleisiu. Ne, nežinau. Jau 13 laikų, 15. Aha, jau viral. Okay, čia tu jau viskas. Čia daugiau negu Pauliaus didžiausias postas. Trendinį, jo, Paulius su savo prorusiškais postais tik nesu. Su botais. Monika linkite. Be mamos. Okay. Aš paspaudžiu ant tos dainos, jos nebėra. Monika tiesiog išėmė tą dainą. O tai nes be mamos. Iš vis tokios nebėra. Nebėra, bet aš atsimenu, klausydavau iš tos dainos labai. Okay. Bet tėvo nebuvo dainos. Bet čia toks gal tiesiog, gal taip nebloga paralelė, kad tu tuo metu jos klausėjai, dabar jūs daug mažai esat tam pačiam muzikiniam levelyje. Nu, ar žinomumo levelyje, ar ne, ar... O kas bet mežia? Tuo metu... Paulius. Ar tu manai, kad Monika žemiau už Moniką, ar aukščiau? Ne, aš manau, kad jos, man asmeniškai ir mano informacinėme burbulė, tai jos arba lygios, arba punziutė garsesnė, mano informacinėm burbulė. Bet, okay. O tai tuo metu tu, ai, bet muzikalkę lankėjai tuo metu, o ne? Ten kas per metai buvo atsukė? 11. Tai lankėjai kažką, ne?
Jo, okay. Vėl lankiau. Patricija Tadijošaitytė. Jesus Christ, kiek skiemenų pavadėjo. Kytis Kaušius. Tas momentas, kai mama nori uždėti kietą smailą ir jį uždeda su nosim. And the crowd goes mild. The crowd goes mild. Turiu menį smailą, kur brūkšniuką įdėjo. Čia, blėdėl, šito reikėjo visą šaršalą keltėti. Žmonės įtraukti. Čia reikėjo. Ne, čia buvo prasto inside joke'as, čia buvo toks front, čia buvo toks bairis, čia buvo... Reikėjo du žmonės būdinti dėl to, kad... Mes kažkada valgėm pietus ir va taip va nutiko kaip šitoj fotkei, dėl to, kad jis tą bairį pasakė. Supratau. Ir čia buvo dėl to visas postas. Supratau. Inside joke'ai... Čia, žinot, kai būna tu Facebook'e postini hintą... Taip. Merginai arba vaikinai, va tavo atveju, Gretai, kur paustinai. Mano visas Facebook'as yra. Bet pavyzdžiui, būna paustinį dainą ir ištraukia kažkurios lyriksus, kurios nori pasakyti tam žmogui, bet aišku, jie niekada netagini ir nemini. Mm. Tai čia irgi buvo va, tas paustas. Asmo, kuris pirmas užmėgus rašinėjant yra atsakingas prašyti pirmą. Jo. Smooth. Čia jau kažkoks berniukas buvo. Čia jau kelpša, čia aš jau Vilniui, taip pat. Čia jau kad... birbinininkas. Birbinininkas jau. Jo. Gerai. Labai gerai. Subliminal messaging labai gerai. Taip, ir bus daugiau tokių aš ir dainų, ten pripaustinu. Jaučiu žinti, kad nesimokėjau. Ai. Taip, vis tiek nieks neskaitys. Jokes on you. Podcast'as skaitom. Skaitom podcast'ą po 20 metų. Jo, ne 20 metų. O čia kas čia įvyko? Čia whole fazė. Skydinė? Čia whole fazė. Pirmi metai Vilnius, ar ne? Viskas taip. Pasileidom nuo grandinės. Čia susitikom su geriausiu draugai iki šiol. Ir einam tūsintis. Gerai. Ir užsistatėm, kada pirmą kartą susitikom. Ai, ok, cool. Atskydinė. Bet čia rugsėjo pirmoji, tai čia... Skydinė. Nu, mes mokyklos jau įstikom. Tūsas visiškai on. Jo. Skydinė. Skydinė, tol, kad mūsų matematikos kabinetas buvo skydiniai. Tai. Ai. Studying. Notice, tai čia amerikanka biškai pati... Aš biškai buvau tokia. American. Ja, American. Studying visų pirma. Kops loku. Tai biški tokia arogantiška, biški susipaprastinam, sakau. Taip, taip. Tiesiog studying! Jo. Jo, va taip. Notice how conveniently they put dying at the end of this word. Klasika. Nu, humoro klasika. Jo. Humoro klasika. Rip Whitney Houston. Sveikinu su mirtim. Nesveikinu, bet siunčiu prayers go out to her family and friends. Ir du žmonės palaikina. Živilė Ra. Ir taip prasme, kam rūpi, kodėl aš tai rašiau, kodėl aš tiesiog kopinu Twitter'yje parašytus tweetus, žinai, kur ten tipo rašau. Bet buvo madinga kondolencijas perduot savo. Aš irgi Džordžui Karlinui, Robinui Williamsui perdavė. Aš irgi esu rašęs postų, kur ten rip kažkas, nu tipo, jo. Prayers go out. Do like. Okay. Fuck. Oh. Čia vat galim praskipinti. Nuėjau pažvelgti į mano bejėgystę. Ai, nėjau pažvelgti į mano bejėgystę. Aš citavau dainą ir galvau, kad čia labai graži fotkė dabar, kai žiūriu. Galvau, kad aš esu žiauriai išsigandusi. Panduda tavo sielą išdidi. Nėjau liepiai tu jai čia nais atklysti. Nėjau jo, nes mano kėslus perprasti gydi. Ir ta bet sekcija, kur vas nubrūkti. Parinių, blėt. Jo. Kur matau, kad 100% už tave stiklinė dalis yra parinė. Ir viskas... Krinč. Ir kodėl jūs su Monika Pundziūtė neina į teliką? Foreshadowing. Foreshadowing. Geras. Foreshadowing. Ir aš tokia savęs, ei, iš tikrųjų, kodėl? Tikrai. Foreshadowing, geras. Ir nuėjai. Ask FM! Ask FM! Mes kalbėjom, kad aš kažkaip praleidau visą Ask FM šitą dalyką, o, pavyzdžiui, ir Dominikas jame buvo, ir Monika jame buvo. Tai... Aš jame buvau biški, man ten uždavė porą klausimų. Tai gal tu jau an jo galeko kažkaip buvo, ne? Aš šiaip neįdavau. Kažkaip... Nu, tu bent jau savo žmoną ten susipažinau. Aš su savo žmona susipažinau per Ask FM, bet mes nesusirašėm, o jinai spausino savo atsakymus ir aš juos pakomentavau. Dėl jo. Jokingai ir mes dėl jo savo žmonos ir jinai dėl to manim dabar yra. Ar tu dabar įsimylėjus, kaip sakoma, senamelė nerūdyja? 13 metai. Kas čia, papasakok apie savo 13 metų simpatiją. Čia 13 metų, man 16. Tai gerai, ta 16, bet tai o ką reiškia sena, tai kažką iš senai jau, kažkas jau senai yra tavo simpatija, tipo taip? Jo. Ir čia aš, tipo, pirmas bernas, kurį įsižiūriu kelpšoj, čia yra mano sena meilė. Aš atvariau į
Kelpšą prieš nepilnus metus. Ok. Papasako, ką nors apie jį. Vardo nereikia nieko šiaip apie tą bachūrą viškai. Kuo jis grojo? Būgnininkas. O, būgnininkas? Prašau. Ok, tai tą tirkį turėjo. Ne. Tai jam 16. Jis buvo toks labai niekas, mano visos draugės nesuprato, kodėl aš iš vis jį įsimylėjus buvau. Mhm. Jis buvo toks tipo negražus, čiūvas, bet labai aukštas, blondinas. Tai... Bet labai tipo negražus. Odiniai batai tokie, puka uniforma graži. O man buvo tipo, wow. O kas ta, ok. Nu, tai gal tas ugly beautiful. Didelė nosis buvo. Beautiful, ugly. Didelė nosis. Tai reiškia didelė birka. Būtų. Gerai, važiuojam toliau. Su kuo išmokai laižytis su tavo tėvo? Tai ką? Norėčiau pasakyti postą Monikai už tai, kad jinai pirma koinino frazė father fuckerio. Čia buvo ta fazė, kai į viską atsakai tavo tėvas ir buvo jau jo. Blam. Tikrai, arba tau tarp laiku. Kojų. Buvo tokia. Jo, arba tau tarp kojų. Badugnė, tu tokia suka, ką žiaur. Atsiek mano atsakymą. Aš su heiteris jau tada dylinu. Vai, iš kur tiek nepykantas ir pavydo žmogeliuk. Media treinintas. Žmogeliuk. Taip, tikrai. Tu buvai žvaigždžių gyvenimui pasiruošus nuo SKFM laikų. Aš treniravau. O tu neišsiaiškinai, ką čia parašė? Ne, ten visi anonimiškai rašo. Oi, na, nes man čia toks plėts. Bet čia toks... Būgnininko rašymas, biškai. Ne, nemanau, bet man labai patiko mano atsakymas, jis toks tipo, ei. Tu tipo above that shit. Jo. Žmogeliu. Visiškai above that. Gerai. Kalė, malonu. Monika. Shit! Egi, neturi numest ant žemės mikrofo kokią. Destroy! Wow, shit! Monika, duok čia našai. Heiteriui. Tokio. Taip, tu nafig išdraskiai dėžę. Visiškai. Kalė. O kas aš tokia? Čia buvo vienas iš hintų. Only love you now. And you let her go. No one I'm missing home. When you're all kissing all your mom's lips. Taip. Čia jau hintai, nebuvo. Jo, čia jau prasidėjo hintai. Čia į būgnininką hintai. Taip. Ilgą laiką buvo ta būgnininko fazė. Oh, fuck. Oh, my God. Čia turėjo Paulius tokius turėt su savo incelą šituo, kur visokas lėlės be galvų. Ir tipo, ant vienos mama užrašyta ant kito kalė. Ai, čia lėlės, aš nematau. Čia barbės nurengtos. Ir beje, pamatykit Keną aprengtą su suknele ir su gitara. Tenai, okay. Vat, per vizorių. Harry Stylesas nuo tavęs nusikopijavo. Harry Styles'o reference pointas. Va, Pauliu. Va, čia yra ką randa po tipo kalvarijų smaugiko būtė. altorių moteriškumui. Nu, žodžiu. Jo, gerai, pasižiūrim. Kūdikis numestas vienas, bet kojos išsuktos, brats. Vienai galva nulupta, šalmas uždėtas. Jesus Christ, Monica, tu fucking creep. Čia ne aš viena dėjau. Koks skirtumas? Čia tipo... Koks šito captionas? Kas čia per... Kas jam parašyta? Tai party in the house. Bet jam va čia... Nasna rajone. Party in the house. Ai, Nasna rajone. Šiaip, tas. Ne, šiaip ten ne. Buvo ta daina. Nas nidagonėt. Ne, buvo ta daina, o Nasna rajone. Čia tikrai ne tai. Tas vonit. Ne tas čia bairis? Ne. Čia jau Petrovas. Mes visiškai neklausom rusiškom zonom. Tai Nasna rajone. Nu, bet man tai patinka, kad Nasna vienas žodis. Aš net neįsivaizduoju. Bet šiaip Nasna. Nes Nas tarpas na rajone. Nes šiaip. Jo, unas na rajone. Taip, nes Nasna vieną žodį parašė. Nes Nasna nėra tokio žodį. Mūsų metu tikriausiai reikėjo daryti Nasna rajone. Nes yra unas na rajone, pas mus rajone. Jo, Nasna po nas turi būti tarpas. Mažiau girdkitės, kad man rusų kalba. Man tai baisiausia. Arba gali būti Nasna rajone, jo, mes tipo rajone, bet ne Nasna. Kaip dažnai pieši per kiekvieną... Šitas visai neblogas bairis. Neblogas. Jo, ačiū. Čia ir prasidėjo mano. Visai neblogas bairis. In an open relationship visos mergos šitą pasidarydavo. Visos mergos pasidarydavo. In open relationship su savo draugėm. Visada. Kaip taisyklė. Čia tikrai, what the fuck. Jo. Nėra nei vienos mergos. Bet pasilaižė. Aš kaip piktas incelas šitą pastebėjau labai. Ir dar pasipaustinom, tą dieną pasipaustinom I kissed a girl Katy Perry dainą. Kad tipo... Ai, tipo po šito dar I kissed a girl. Nuostabu, absoliučiai puiku. Labanakt swag, draugai. Bet atrodo, galvo, kad insultas prasidėjo. Labanakt swag, draugai. Shit, man.
Žinau, dvi stiklinės vandens prieš miegą, ne kažką, po to reiks anksti ryte į WC bėgti. Atsibundi, hashtag nieks ger... Nieks negeria, tik rauna stogą. What the fuck. Skrinč vakarėlis. Ir sakai, kad Olego yra minčių srautas. Dabas. Gerai. Baisu. Oh, sup. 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 Čia tu? Taip. Toks gal webcamas, nu, čia webcam. Čia mobilka, man atrodo. Čia webcamas buvo labai populiaru fotkintis su visokiais filtriukais, ant buvo toks appsas ir vat pasirinkau šitą, man čia jau arti 17. Beje, čia irgi jau biški viral, jau 20 laikų. Žitara. Jau tampu populiari tarp... Bet ir matos, atsigavai, lupytas padažytas, plaukai, akis padažytos, viską. Tai va čia tas lūžia taškas, kur aš jau tipo tokia, o... Aš virstu į moterį. Reikia pradėti pozuot gražiai. Bet šiaip, smagu, aš džiugiuosi už tave, Monika. Tikrai jaučiasi toks pradžiai buvo super fucking sad, kur aš jau būčiau ties kažkuriuo momentu, tipo, it's time to go girl. Tipo, jau viskas, nesugista koja. Bet... Tai, apie ką aš pasakiu visą laiką, kad... Nu, bet dabar pagaliau pamatėm. Feliksas iš pelenų. Feliksas iš pelenų? Feliksas iš pelenų. O. Čia kaip pakeitėm iš... Ai, keitėm į eurus. Keitėm į eurus. Valiutą. O tai kodėl jie ateina... Bet jie tipo kietekai... Čia tipo kaip filmo pabaiga, kad tipo čia baigėsi era. Tipo sendovės, viskas jie padarė, ką galėjo ir dabar išeina. Nes aš pažiūrėjau, aš ir galvoju, tai jie pagrindiniai veikiai, bet jie kaip ir mirė. Koks tai filmas? Nežinau, tu pasakyk. Aš bandau atsakyti. Kokie Avengeriai bus. Ne. Senė, 2.14. Ne. Bet čia X-menai galėtų būti, bet nepanašu. Čia gali būti X-menai. Jo, tas čiuvas ypač su džinsais. X-menai. Čiuvas su X-menai. Točnai. Susilaikyk nuo susilaikymo susilaikyti. Susivems, negaliu to istoriją, blėt, negaliu. Ok, Emilijos įkalbinėjimo ypatumai. Chips are good. Dips? Chips are funny. Chips are funny. Daul. You should not reject chips, Monikuita. Ok. That's it. Tokį blecerinę žudiko iš... Su daktaro parašu. Ok. Gerai. Kompas nudažė plaukus. Čia va tas appsas, kur sakiau. Tai čia nebuvo to plaukai tokios spalvos? Ne, plaukai spalvos nebuvo, bet... Bet jau tada išsitestavai, kad tiks. jo. Ir po 10 metų. Man to sekcijos, ahujenas, tas 7000 puzlė. Lygiai, mano senelius. Knygos kažkokios. Ir irgi knygų pridėliota. Taip. Gerai. Laipsniais į viršų. Taip, kelinti metai. 2.14. Padaro matematiką. Geras baitekas. Gerai. Čia gringo baras. Atrodo, kad virtuvės. Kokas šalitumas kažkoks tai. Gringo baras. Atrodo, kad virtuvės. Čia irgi buvo. But nothing ever is the end. Čia vėl su bahūrų problemu. Ir pažiūrėk, palaikino 3 žmonės. Garantuoja, vienas iš jų buvo tas čiuvas. Ir aš tiesiog pakomentuoju smailą. Čia Red Hot gitaristas, ne? Frušiantė. No, nothing ever is the end. Yeah, right. Atsimenat, kai žmonės per Facebooką paukindavo? Jo, paukindavo, jo. Pokes remain and poke. Gotė, atsipisi. Jo, nes manęs net paukina kažkoks bičas. Okay. Tai vat. Net paukina tojas bičas, taip tokia. Net paukikitas, tai vadinas. Jo, net paukitas, taip. Maža Emilija. Mažas. Emilija. Čia buvo vienas iš tų right up and coming dainininkų. Ok, mažas. Gerai, žolė, bet ne gurkas. Kas žolė, C. Kelpša? Blia, žinok, kad jokingesnė buvo anksčiau. Kai buvai suicidinis vaikas, buvai pagėsnė. Skip. Aš čia kažkokia kūrė. Skip. Gerai. Surūso kepurė. Tikrai, o sako tik vienas prarūkis. Komunizmo žvaigždė tikrai... Vodka, no limits, Monika. Komunizmo. Visą parnavą, vodka, no limits. Komunizmo žvaigždė nusirėtų šalai prie šitą. Čia jau pabaiga. Tikrai toks blemba, žinai, toks Ruso eskortų saitas, žinai. Ušanka, jo. RussianMeat.com. O, ir plus Krymo aneksijos metai, tai va, nu iš... Taip. Krimta. Bet vis cancel šitą podcastą. Jums toks cancelas. Oi.
Labai, labai faina buvo pamatyti pas tave, nu pas mane ten šudu pripausinta, bet pas tave buvo labai įdomu pamatyti tą metamorfozę. Žinai, nu kur tai buvo, buvai vienokia ir tada pasikeitai. Toks buvo internetinis pėtsakas paliktas. Jo, jo. Virsmo. Taip, gerai, viskas. Einam į mano Facebook'o krindžą, kas yra absoliučiai visas mano Facebook'as. Čia šiaip, vat, aš dabar pradžioj čia nebus nieko taip baisiai ypatingo, nueisim po to iki geresnių dalykų. Nu, vat, aš nuėjau iki savo 2-11 metų, kažkodėl per naujaką, kaip suprantu. Kokia buvo ta pati pirma publikacija Facebook'e? Ne. Va. Šita? Jo, kaip suprantu. Per naujaką. Nu, tai vat, labai keistai. Gal šita, ne, atsimenu, bet žodžiu. Ir aš jaučiausi, kad aš ne į save žiūrėčiau. Nes, nu, vat, pavyzdžiui, aš paustinau, vat, tokį man čia žiūrį zaibus buvo. Va. Čia yra Dominikas 2011 metais. For your... Ar aš kažką čia nesuprantu, čia labai meta, ar... Aš nežinau, kas čia buvo. Aš net neatsimenu, aš nežinau šitos dainos. Aš visas dainas, kurias esu kažkada paustinęs, aš jas bent jau atsimenu. Uh-huh. Šitos aš fucking blackoutinau. Aš nežinau, kas čia buvo. tai gal neveltui. Gali būti, kad aš pipisas buvau ir aš kažkaip ją pasidėjau. Aš šito čiuvako net nežinau. Jis man nei jokingas, nei dabar, nei tada būtų jokingas. Aš nežinau, iš kur atsirado šitas paustas. Aš manau, kad mano visa socialinė medija rusų botai tvarko. Jo, gerai. Toliau, kas čia? Ačiū, tu dainas varo. No, Rhythm is a Dancer, gera daina, jo. Taip. Rhythm is a Dancer, snap, ir tada yra PMV, Hell Love Me. Once upon a time, two brownies, bo čia yra Pony, My Friend is Magic. Šitu, gerai, nežinot, važiuojam. Važiuojam. Nu, snap gera daina. I love you, Louis K. I love you. I love you. Čia negali būti pirmas pausas, žiūrėk, dar per kalėdą savo pausinai. Jo, tai gali būti, kad aš sumaišiau. Ai, tai va, tai okay. Bet, nu, žodžiu, čia mano, žodžiu, čia, žodžiu, šitą. čia yra, čia yra mano ateisto etapas. Mano mama labai mane, mano, labai įdomu. čia, tipo, papildi... paraginai visus paspausti, taip papildyk. Mano mama mane vesdavo visą laiką labai bažnyčią ir mano šeima šiaip yra labai religinga. Uh-huh. Ir mano buvo didžiulis maišto įrodyti, aš turėjau tą 16-mečio ateistą dalyką, kur aš sėdėdavau, ar tu, tipo, ir tu tiki skrandančią spagečių monstrų pasakytą ten, sakytą. Ir James Randi buvo va, tas žmogus, kurį aš tipo šerindavo, nes jisai buvo senis, kuris ten aiškindavo, taigi senė, taigi Biblijoje negali būti, kad ten žmogus 3 dienas banginėje gyveno. Nu taip, negali. taip, negali. Negali, būtent. Tai va. Čia aš... Ir tada šitas. čia yra Chromio šitas... Čia beje dar anksčiau, ne? Čia va dar mes jo. Slenkam link tavo pirmojo balso. Gali būt. Sorry už netvarką, bet tuoj daisim įdomesnių dalykų. Šitą Egis nuims garsą ir uždės kitą, jeigu, nes manau, kad šaus copyrightą. Čia yra Chromio gabalo Universe remix kažkoks tai gabalas. Ir man buvo žiūri jokinga tuo metu, kur šoka šitie vyrai. Nu čia tiesiog klasikinis memas, kažkas šoka uždidį bet kokią dainą. Jo, jo. Iš čia gimė mano meilė tokiam terminui kaip kaimo breakeris. Žinot, tas čiuvakas, kur vidury šoka visą laiką šokiu įsiridena, kulvė, šiais dar visą kitą. Gerai, tu praeisim. Va, matot pagal ką stilių savo paauglystai. Grinai. Man Oli Mursas labai patiko kažkodėl. Rimtai. Aš ją labai klausydavau. Ir, ta daina Heart Skips a Beat. Čia jo, ir man trūko... Jo, super viral. Man trūko vieno smūgio į galvą, kad būčiau pradėjęs šitą kepurę nešiot. Jebra, kad būčiau pradėjęs tipo gitarą derint prie laužo. Tai čia yra grinai va tiek va. Čia yra labiau neįtikėtina, negu tas pirmas su green screenu. Žinai, kur taip pasakyčiau, kad... Oli Mursas nesitikėčiau už tai. Visiškai, aš buvau jautruolis, taigi jaunuolis. Wow. Wow, this person does not want any invitation for Cityville, Farmville, Petville, any other shitville. aš buvau kitoj barikadoj. Bet Farmvilles buvo geras. Tai aš po to tą ir supratau, bet aš visą laiką esu tas, kur priešingai. Prieš bangą. Jeigu manęs net karas negali įtikint, teisingai. Pasielk, tu galvoji, blėts, Farmville'is sugebės. Tai va, aš esu contrarian. Aš taip, esu, contrarian, jo. Aš esu atvirkščiai, žyduks toks. Oi, nori pasakyti?
Kodėl toks gepas iki komentarų? Todėl, kad stoj, pala. Prašau, palaikykit pelės žymeklį ant mano vardo, palaukit, kol atsiras lentelė, paspauskit ant subscribed ir ten nuimkit vardelę nuo comments and likes. Aš nenoriu, kad mano komentarai draugų profiliuose būtų perskaitomi visų esančių ekrano dešinėje. Iš anksto dėkoju, o po to gali pats užsidėti šitą žinutę ant savo profilio. Jeigu tu irgi nenori, kad tavo komentarai būtų skaitomi visų draugų. Vienas komentaras ir jo nėra. Tai va, tai čia mano buvo toksai. Gerai. Kažkoks tipo būdavo hekas atsieit Facebook'e? Nu, tu šerindavais tipo. Čia yra, aš nežinau, kur aš čia esu. Gali būt, kad va čia. Nes aš su mėlyna maike buvau ir čia buvo pūrė futūrė. Bet tu čia esi iš tikrųjų? Taip. Aš galvoju, čia koks nors generated image. Tipo, ne. Ne, bet Shutterstock, tipo. Aš vakarėlėje. Tai pas mus kažkoks toks memas vienu metu buvo, kur dedi tiesiog iš masinio koncerto ir žymi bet ką. Ir kad, tipo, ne, aš čia buvau. Nors tai nėra. Aš čia buvau. Čia akinimas, kai buvo populiariai. Nu. Čia Trakų pily buvo toksai. Ai, jo, teisingai. Kur susirinkdavo va tokie čuvakai, kaip šitas su ta languota marškinė maikė. Su pederaskė, kur va taip va. Taip va. Va šitas va. Nuostabu. Tai va, ir aš manau, kad aš esu va čia. Mėlyna maikė buvo atsimenu. Ir mes su draugeliu važiavom ir aš turėjau tokią mėlyną aptemtą maikę, kur pas manęs peniai matydavos per ją. Ir aš tipo bandydavau labai kačioką vaidinti, nes tipo labai... Nu jo, per mažą maikę. Ne, nu toks, tas labai kompleksuodavau ir pas manęs toks būdavo puziriukas, jis tiek, žinai, toks biškai barankytė. Tokia, žinai, nu toks, tipo, čia, šitas. Tas toks, kaip barokinės moters paveikslo, toks, žinai, toks šita, gražus toks... Gelbėjimus yra telis, bet labai nedidelis. Pasirodantis per maikę. Tai aš visą laiką įtraukęs pilvą vaikščiodavo, tai va, kad tokį surikatą įpisęs. Klasika. Ir per mažą maikę užsidį, kad atrodom išsikarčiau. Jo, va čia tai pizda, aš nežinau, kas čia man yra. Aš įdėjau receptą ir parašiau, darysim. What the fuck? Stroberi tiesiog šiaip savo. Spodavnikai. Čia yra stroberi shortcake ir aš įdėjau receptą ir sakau, darysim. Pizda. Vat įsivaizduojat, va šitas žmogus, kuris dabar rėkia ant tautinių mažumų. Ir iš pirago receptus dėdavo ir sakydavo, darysim, hebra. Achujadai. Gal tu tiesiog tuo tortu nesidalintum su tautinėm mažumom? Ne, tu aš. Tai senė, apie ką mes šnekam. Kas užšiko Urigą surelius? Pagausiu už mūšių. Kas su jais atsitiko? Nežinau, kažkokie neskanus buvo vieną kas dieną. Kas yra Urigo surealiai? Tie lietuviški tokie. Tai tie klasikiniai. Klasikiniai su raudonu. Raudonas su juodu. Jo, kur su aguonam yra ir kur paprasti. Kur yra D surealis. Jo. D surealis. Ir jie buvo skanus vienu metu ir po to buvo nebeskanus. Ir jie buvo kažkokie centų skonio pasidarė ir aš nusprendžiau, kad aš... Urigas, žinai, aš turėjau D surealis. Fight the power. O tie, kur tipo savaitgalį tik valgė. Jo, geras. Gerai. Tai pala, tai užfiksuojam, 2.11 jie pakeitė receptą turbūt. Taip. Mes čia atgal einam. Nu, nulis laikas. Stupadomai. I intend to live forever, so far so good. Mindaugas Pečiulis. Mindė, tau linkėjimai, mano klasiokas, vienintelis mano draugas irgi buvo. Kur tipo, mes su jo varydavom į Kalvarijų turgų ieškoti PlayStation'o seivinimo diskečių ir nerasdavom ir pasimiegodavom namie ir žaisdavom kompu. Ir tai va, jis dabar yra UK, yra praplikęs ir dirba su mašinom. Va, kaip skiriasi. Linkėjimai. Va, čia mano kažkokia... Vaisas! Something's a hint about you! Tas pirmas, kurį parodė, yra įtikinamesnis negu šitas. Senė, rimtai. Ir jeigu galvojant, kad aš čia su merga neišsiskyriau. Labai klysat. Gegužės 26, supratau. Ne, Miles Aras gerai. Wow. Gerai, mes turėjom tą patį skonį, kai man buvo 13. Taip, kai man buvo kokių, nežinau, 18. Aš tuo metu, kaip žinot, rusikos muzikos. Aš kaip 13 metų merga. Ne, tu tai sėdėjai su diržuota Maikeriu. O, jie nizabivai, jų darėjai šitos. O aš blemu Miles Aras. O aš Guns N' Roses daugiau. Bet aš labiau 13 metų mergaitė buvau nei tu. Gerai, didžiausia klaida, kurią gali padaryti gyvenime, tai nuolat bijoti suklysti. Čia va mano buvo toks. Čia visiškai Michael Jordan'as. Bet aš, lemba, aš šito žmogaus neatsimenu. Šio, ką jis paustino? Aš gyvenime tokio nepaustinau dalyko. Čia yra nesąmonė, čia nesąmonė yra kažkai nesąmonė. Čia yra, ble... Čia nesąmonė. Čia nesąmonė. Molestaž. Tiesiog nulis laikų. Tiesiog, ką tai reiškia? Ne, va, tai reiškia. Molestaž. Ne, čia molestažas. Kas tai reiškia? Nu, molest. Kažkas tvirkinimas. Molestinimu, tvirkinimu. Molestaž. Nu, tipo kaip prancūziškai, molestaž. Arba molestage. Kaip molestage. Molestage, bet aš čia molestaž, sakiau.
Nu, čia tvirkinimasis. Jo, taip. Kaip letvirkinimas. Čia tau irgi nedapistitas buvo. Oi, tu čia atsisegai. Nu, bet gal ir buvo jau, žinai, pagal šitą. Tai tik ne nuo tų, kurių reikia. Six weeks six pack challenge. Įsidėjau tiesiog kaip six packą dariau. Tipo, o žinai, kad įsidėti neužtenka? Dar ir... O darėjai gal kažką? Dariau, dariau. Va, įsidėjau tokį, kad aš dariau six packą. Pasirodo po tusovkių, kai visą naktį gėriai, pyliai, ryte su šlapimu, jokių kablelių, iškeliauja nemaža dalis ir tavo smegenų skysčio. Dėl to rytais ir skauda galvą. Štai kodėl sakoma, kad alkoholis džiovina smegenis ir dėl to alkoholikai net ir negėrė visą dieną elgiasi kaip girti, nes jų sutrikusios motorinės funkcijos. Welcome to my TED Talk. Šitai toks... Tiesiog įpisau paaiškinimą, kodėl pachmas yra. Nu, aš įpėjau. What the fuck? Aš skaitau šitą ir galvoju, kas šitas žmogus buvo. Paulius to tarpu įkelia hangover katino fotkę. Jo. Save per pachmėlą. Tuo pat metu. O aš pistu protą visiems. Pasirodo. O aš esu original Boba Parkas. Karen. Aš sėdžiu pyragų receptus dedu. Aš Karen. Pistu protą. Ir Miley Cyrus. Kaip tu esi 13 metą mergaitė ir Karen. Tuo pačiu metu nelaiminga. Ir tuo pačiu metu bičas. Jo. Ta prasme. Molestage. Gerai. Medicine is not healthcare. Food is healthcare. Medicine is sick care. Let's all get this straight for a change. Gerai, kuri čia tavo asmenybės dalis? Čia paminė tą bairį, kur yra vienas toks flat eartheris, antivakseris, Giedras, man atrodo, ir jisai kūrė savo organizaciją ir pasiyra ne ligoninė, o sveikoninė. Nes ligoninė... Tai mano buvo šitas. Tai čia visiškai... Aš, kai buvau vaikas, paauglys, aš, nu, ta prasme, kompleksai to the max. Ir mano buvo dalykas, kad aš žiauriai sekdavau visus tos fitneso gūrų, skubi... Jordaną Petersoną. Ne, Petersonas čia labai galai buvo. O šitie buvo ten toks skubi, tie, kas, blėt, kačialinosi, audžiai, kačiokai, žinosit. Buvo toks skubi 1-9-8-5 ar 1-9-5-8, toksai dėdas, toks tokį didžiulį grudakų, kuris tokiu, ai, tokiu balsu šnekėdavo, skrybelė būdavo. O tai nenorėjo parodyti, nėra. Ir jisai, tipo, darydavo, ir jis duodavo patarimus, kaip kačialintis, ir jisai, kadangi tu, ir jisai labai promotindavo kačialinimasi namuose ir neleidimo pinigų ant visokių technikų. Ir kadangi aš neturėjau babkių, jis buvo tas toks labai geras, palauk. Tai jis toks kaip ir truputėlį tėviškoji figūra, kaip dabar, kaip dabartiniai šitie, norėjau sakyti, ne redpilleriai, bet tiesiog tie bičai, kurie kaučina, tipo, bičus labiau, nu, kaip, tipo... Ne, jis tiesiog kačialintis mokindavo. Tiesiog kačialintis. Ir viskas, jis labai nieko nekišdavo ten. Bet gal tau toks biški būdavo father figure, ne? Oi, senė, taip. Jis visur, visose vyriškose. Jo. Va. Va. Ir jisai, tipo, turi, ir vadinasi, if it tastes good, spit it out. Ir jis toks žoskas maisto, ir aš, buvo mano etapas, kur aš valgydavau tik tai orkaitį keptą višnienos krūtinėlį ir pupeles. Nieko daugiau, gal metus. Aš buvau, man, ta prasme, man vienas kelnes nebetikdavo, smūkdavo. Tai tu žoskai kūdas buvo vienas. Jo, ir aš, tipo, žoskai sportuodavo, aš ten keldavau šeštą ryto, bėgdavau kiekvieną dieną ten. Jo, tik aš, ta prasme, pas mane buvo tas žoskas etapas. Jis vienu metu buvo grinderis, ta prasme, visiškai, kur aš. Taigi taip, mano visokios būdavo ten varžybos. Tik aš niekada nebuvau tiek sportininkas, kiek jis tuo metu buvo tuos metus. Mes, kai bėgiodavom, mes eidavom po to antrais, ketvirtadieniais vakarais į gaisrininkų maniežą bėgiot. Ir tenais atvarydavom, čia nieko ypatingo, šitam, Kalnų parke. Ne Kalnų parke. Šitam, karočiai, prie Čiurlionkės. Karočiai, nu žodžiu, sorry. Tai va. Ir mes ten varydavom, ir mes bėgiodavom ratus greitėjančią tvarką, kur tu bėgi visą laiką biški, tada tu pradedi sprintint ir hujarindavai da huja ilgai greitėjančiai. Tu nelėtėdavai, o greitėdavai ir tada kas tas vyras? Varykdavai, šokinėdavom per visokius daiktus, mes ten varydavom kompytint į jiu-jitsu varžybas, mes ruošdavomės rusiuose visokiose ten, su draugeliu, tipo, ten irgi ten tas atsirasdavo grindas, kur ten hujarindavai ryte, ten, blėt, jokio alkoholio, ten viskas, mes ten tokie, mes sporto vienuoliai. On edge
visiškai. Visiškai. On, taip, taip. Bet niekada nėra gerai tie kraštutinumai. Oi, ne, ne. Jo, jo, tai čia viškai. Tai visiškai, tai mano šitas dalykas. Tai tau būdavo... pakriko, turėjo pakrikti smegenis ir paskui... Ne, tai jos buvo iki tol, nes tu, tipo, tu kompleksuotas, nes tu nori, nes tu, išsprendė, tu dūkintas mokykloje, tu nori įrodyti, kad tu kietas, jo. Tai tu visus kovos menus pradedi lankyti. bet kad tu vis tiek, kai yra problemos, tipo, pradeda lūpą drebėti, nu, tai žinai, kitas dalykas. Ir tada tu dar blemba ten kažkada iš tavęs juokias, nes tu paauglys ten biškis toras buvai, ar dar kažkas, nu ir tu tada ten, aš dabar blėt visiems čia kurvai rodys. Nu ir va, ir būdavo, ir aš va šitą čuvaką labai žiūrėdau. Ir jisai šiaip labai krindžiai yra. Tai va, čia... Bet grūdakas iš tikrųjų didžiulis. Jis vienas, jo, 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 tai va. Ir jisai va, tipo, sėdėdavo, gėjus pasirodys yra. Tai va, ir aš žiūrėdavau jį, ir šiaip jisai yra šiaip labai geras tame, ką jisai daro. Ir turi jis biškitų nesąmonių, nusišnekėjimų, kur ten, tipo, nu, viską reiks pjaut, kas kanutė. Ha, ja, ja. Bet šiaip tai blemba, nu, jis, tipo, ten, kaip pasidaryti, kad ant pagalvių ten pasidėt kažkokius... Žodžiu, kaip namie sporto. Vos ne, ten iš knygų galėdavai pasidaryti, nu, tipo, kad, tipo, be babkių, jeigu tu esi bomžas, tipo, gali, va, tipo, sportuoti. Ok, tai žodžiu, tai... Excuse yra tai, kad jo, tai jeigu, jo, tai jeigu matysit, va, šitokių dalykų pas mane, tai suprasit, koks dalykas šitą darė. Okay, jo, gerai. Rihanna. Bet pažiūrėkit captioną. And he came, I'm a air pussy. He came in my ear pussy. Oh. Čia yra iš Tenacious D references. He will come in your ear pussy. Ir blėt, what, Rihanna kažkodėl tai. Bet čia kažkoks versija kažkokia. Tai jo, čia Thirsty Merc. Čia kažkoks bičas groja, aš kaip suprantu. Jo, toks yra. So tell me why. Tai va, tai net nėra Janos versija. Jo. Nu, gerai, Adelė plus 007 lygų Os. Šiaip iš tikrųjų labai geras galas, čia Jacko White'o tas, tipo... Ne, čia šiaip viskas true, jo, bet aš... Ai, ne, čia Adelės, jo, ne Bet aš tiesiog White, nesitikėčiau tas... iš tavęs tokio pausto. Senė, aš 13-metė mergaitė vidu, aš esu labai, labai save masculine vaizduojantis bachūras, o aš viduj noriu, aš augau vien su moterimis ir, bet man pyragai... Viduj tu nori kept pyragą. Pyragai, Adelė... Mes darom kevalą. Taip, tai jūs dabar matos. Nes čia based nuomonė, bet tiesiog nežinočiau, kad nesitikėčiau pas tave jos rasti. Sorry, kas kam ką parašė kolega. Čia būdo populiaru. Nu, jo, paimt viens kitą ir prirašyt šūdą. Tai va. Oh, čia vėl mano. Čia mano tas yra tas etapas. No citizen has a right to be an amateur in a matter of physical training. What a disgrace for a man to grow old without seeing the beauty and strength of which his body is capable. Ir kažkoks... Kvotina čiūvus iš seniai. Taip. Tiesiog bibliniai bičiai, kvot, važiuojam. Toks, ei. Grindsetas, jie, bro. Nostabu viškas grindsetas. Čia tiesiog pornuha, kaip sakot? Gera žinia vyrams, moteris oralinis seksas. Moterims yra sveika, ne? Sveika sėkla išvalo depresiją. Ah, yes. Mes anksčiau ir vėliau turėjom kažką pasipausti apie oralinį. Kas? What the fuck? Man reikėjo įrodyti, kad aš nesu tiesiog gėjus. Aš tiesiog sėdėjau, aš pridėjau strawberry shirt cake'ų, spantuoju dapie ir visokius graikus pusnagius ir tipo, ir dar apie čiulpimą. Tai man reikėjo... Kažką reikia hetero. Man reikėjo ant lūštančios užtvankos pleistą uždėti. A little gay. Oh my fucking god. Fixed it. Galim toliau grįžti prie... Ką šia tokia? Somebody that I used to know. What the fuck? Great song, retarded clip. Oh, ačiū Simonai Kavalai. Gerai. Čia aš iš kokaino laikų dar, kai dirbau barmenu. Čia mes sakytų, vat... O, kokia meniška fotkė. Jo, čia vat taip vat mus nufotkė. Visiškai heteroseksuali fotkė. Jo, visiškai. Heteroseksuali. Gerai. Čia yra įdomus faktas, čia yra Inceptionas, žiūrėkit, čia aš pašėrinau paustą, kurį Zimaitis pašėrino Pauliui ir parašė visą teisybę. Tai va, o ten sėdi kas? Ten Šilanskas. Šilanskas. Ai, čia buvo mūsų tas etapas, kur mes Šilansko šėrindavomės dalykus ir tipo, heitindavom. Ai, Užkalnė 5. Jo, Užkalnė 5 buvo, jo toks dišovas late night'as. O tai, jo, labai tas prasas, pamenu, buvo, bet o tu čia darėjai kažką į komedijos pusę ar ne jau šiuo metu, tuo metu? Darėjau jau. Kažką darėjai, ne? Jau dariau, 2012 aš jau humoro klube buvau. Ai, tai okei okay, tada. Tai tada čia nėra kažkoks foreshadowing, jie pažįstami tavo. O ką reiškia foreshadowing? Nu, kai numatai kažką. Nu, jo, toks, kaip čia geriausiai? Išpranašavimas. Išpranašavimas, okay. Va, foreshadowing yra išpranašavimas, tiesiog. Gerai. Čia yra mano istorijos mokytoja, kuri įdėjo mano kontrą.
istorijos į grupsą. Į šitų istorijos mokyklos. Nes tu nupaišiai? Ir aš čia nupaišiau. Tik, Vikingą? Tik, ne, čia yra Vokietija su Otto von Bismarcko šalmu. Matai tuo, taip pat tokio. Aha. Jis yra su ragais, jis laiko Europą, o ten yra JAV, dar kažkas ir jie šaudo mažom strilytėm. Čia buvo antro pasaulinio, man atrodo. O. Čia maž. Tu tiesiog karo laikų karikatūras paišiai? Jo, ir aš dėl šitų. Atsakei tris klausimus, bet. Jo. Nupiešiai, what? Man tu su to piešiniu atsakėjai į bent tris klausimus. Taip. O toks, žinai ką, paprasta yra apibraukti raidą. Taip. Pavasakok taip piešiniu. Tai aš taip, ar ne dešimtą klasę sugebėjau istoriją normaliai pabaigti, nes aš nelankiau šulės, ne, gal vienuoliktos. Aš, kai dirbau bare, aš nelankiau šulės labai ir man reikėjo atsiskaityti ir aš mokytojai, jai trūko karikatūrų reagavimui, nes mes turėjom karikatūrų analizavimą ir aš jai pripaišiau karikatūrų ir man išvedė geresnį pažymą. Mainai. Tai va. O, ble, čia jau bus pizda. Gerai, savaitės dienos yra kaip kekšė su SH. Pirmadienis, ta, kurios niekas nemėgsta, bet reikia dulkinti, nes tokia tradicija. Gerai. Holy fuck! Gerai. Palauk. Start strong. Calm down. Viskas gerai. Ei, ar viskas gerai nuo per dieną komedijos gyvenimą. Antradienis, ta, kuri žiauriai neįspūdinga, bet ir jos niekas po dviejų dienų nebeatsimena. Nu, okei. Okay. Trečiadienis, lyg ir pohui, bet iš draugų palaikymo nesitikėk. Ketvirtadienis, ta, kur duodasi su studentais. See more. Ai, bet ne visas paėmė, blėt. Kodėl? Blėt, nepaspaudžiau, gerai. Labai įdomu, kas būtų buvęs penktadienis. Gerai, plak. Blėt, dabar nesurasi. Nesurasi taip greitai. Gerai, po to surasi. Tai o, tada, o čia be originalus bairis, ar... Aš tai, kažką čia lyginau, jo, čia aš kažkokį savo rašiau. Bet čia tu sugalvojai. Jo, oi, tai tu palauk, čia dar mes, čia dar tik prasideda. Gerai. Nu, žinai, aš kelinti čia metai. 13. Jo, va. Jau buvo tame ir sveikia, kad jau nebe. Jau aš nebe homofobas tos metas buvau. Dariau testą, kiek supyzdinčiau penkiamečių. Tai 25 pasirodo. Rašau visai neblogai, sakyčiau. O kaip gali pasitikrinti tokį dalyką? Yra testas, how many 5-year-olds could you take in a fight? O kaip, koks klausimus atsakinėjai? Ar... Nu, ten, tipo, ar naudotumės ginklais, ar turi moralę, ten dar visi kita, ar visi pasiruošė kitą vaiką. Okay. Mano mergina vakar išbėgo iš virtuvės su ašaro makise. Kas nutiko? Čia dėl svagūno, šniurkščiodama. Ji nulėkė į balkoną parūkytą, aš nuėjau į virtuvę. Guli svagūnas ant lentelės, pažiūrėjau, nueidamas girdžiu. Aš tik pajokavau, kad ji įvaikinta, Jėzus Marija. Ei, išsibandyti. Bairius. O, mes susivėmsi, kur negaliu. Tu, na. Uf. Bet blogai. Bet jis, čia tavo šitas irgi tavo, ne? Tiesiog... Bleč, bet čia toks, žinai, čia toks... Nes jis toks labai skamba, labai rėdyti. Taip, čia toks, tipo, žinai, ten... Oi, it's the onion. Ir ten onionas, bet bitch, sako, žinai. Jo. Nes man atrodo, man tiesiog atrodo, kad aš šitą tokį bairį esu Seni, matęs yra... piešinio formate, žinai. Jo, visiškai 100% tai. Kur, tipo, it's the onion ir tada onion, tipo, you whore. Nu, jo. Katlin, tiesiog pirmesnį pričiupo. Ir viskas, aš tik dėl to praslydau. Koks tikslas klausyt mokytojas, kai jis sako, mokykis, o tai įsigijo griovių kast, pradedi mokytis ir įstoji į geodeziją. Nu va. Gerai. Netyčia užklydau į phrases.org.uk frazių portalą ir skaitant kiekvieną iš jų galvoje, kūriau atsikirtimus joms. A good beginning makes a good end. Ending. That's what she said. Nu va. There will be blood. Šitas ryškiai parašė bičas, miegoja su dviem panom, viena į mėnesinės, kita nekalta. Ok, bet aš dėl to laikų, žinokit, nerodau, nes čia, žinokit, versus politikai yra žmonės. Čia Gabrielius Landsbergis viską palaikė. Ypač tą apie savaitės dienas. Aš apie savaitės dienas. To pritariu. To apie la. A little of what you... Landsbergio, grinai. Relate. Up. A little what you fancy does you good. Šitas prievartautojų pedofilų žudikų mėgstamiausias. Ta prasme, čia mano buvo kažkoks rage'o pykčio etapas. Boys will be boys. Šitas Tailandė nebuvo matos. Šitas geras. Paulis. Šitas kinda geras. Nu va, matai, jeigu vieną žmogų prajuokino už 7 lūčių, čia jau buvo žuomarga.
Ir every picture... Na, aš nežinau, ir jis transfobinis, bet... Aišku, transfobinis, dėl to ir jokingas. Na, aš bandau įpateisti, jo, čia biški based. Nu, o, esu... Karlinas? Karlinas, inside every cynical person, there's a disappointed idealist. Net ašarą nubraukiau. Taip, taip tave suprato, nuotraukai. Taip, wow. Aš taip buvau toks labai Karlino fanas didžiulis. Mm. Obviously. Lieviausia gyvenime jaučiausi tada, kai mano panai klube patiko ant tie gražus bachūras, kad už kokteilį aš pats drąsiai tūlikę jam pačiulpčiau. Aš tikrai gėjus. Aš esu latent homoseksualas, kuriam nebuvo galima. Aš kepu piragus ir svajoju kaip bičių bybį pačiulp, dėl to, kad mano pana kabino. Aš hebra, ta prasme, kodėl aš moteris kekšiam vadinu visi, kodėl aš ją žeminu ir kodėl... Visi, kurie žemina, kurie yra vat, super seksistų. Taip, aš norėčiau, kad įbezdė mane į remintų gerai. O, Jėzau. Tai dar jisai mangi prieš tai siūlė seksą, sakė, padarys su manimis. Taip, seniai, ir viskas pagal... Viskas on tape. Viskas prikolas. Viskas on tape. So gay and so cool at the same time. Awesome version of Cup Song, kur tipo merga I gotta take it all along around the two that's something that's taking far away, kur pana padėlius dainuoja. Kur tas jo, va, so gay and so cool at the same time, kur tipo, ne, čia tipo žiūri gejiška, bet šiai faina. Tai tikrai, ne, hevra. Bet kieto, bravo. Eina savo. Oh my god. Gerai. Aktorė Larisa Kalpokaitė. Aš nieko nelaukiu, kad mane pralinksmintų, linksminosi pati. O, šitas tikrai apie masturbaciją būtų. Skaitau savo internetą ir apsispjaviau ekraną dripsniais su pienu šitą pamatęs. Visiems kartais nepasiseka, nereikia iš kartai griežtai. Skliausteliuose apie masturbaciją čia į ką. Ko jūs taip mane džedžinat, na, kai jūs savo feedus matėt, bled, Kristina ir kūro Rusija. Petro. Aš tiesiog 18 metis klozitintas gej, bled, ir viskas. Su blogais bajeriais. Čia mano blog didžiausia nuodėmė ir šūdinu muzikos skonio. O Paulius, bled, Paulius Krymo aneksiją palaiko. Jis pradėjo. Mes jį supratom jau. Dar nesiniai, jis man pasakojo apie Tomą Krūzą, kuris galimai yra gėjus. Fudgepackeris, taip. Fudgepackeris. Tai aš irgi galimai esu fudgepackeris. Tai va. You're literally packing fudge. I don't know what you're talking about. You're gonna get sued. I'm gonna sue this whole town. Jūsų visas gyvenimas vedė iki to, kad perskaitytumėt šitą sakinį skliausteliuose, not mine. Jau susipratau, kad negalima imti šinti, ko neakreditinus. Jau viskas. Prašau, bet ai, not mine. Bet dar nenori kredito atiduoti. Jo, jo. Tai, tipo, ne mano, ne aš sugalvoju. Jo, ne mano čia. Tai kas sugalvoja, ne aš. Jo, va, žiūrėkit, čia aš. O, čia tu? Taip, čia yra, oi, kaip seniai. O kuris ten fonė Rusijos vėliavos? Aš nesu 2-30. Taip, gerai. I was an atheist until I realized I was a god. Čia mano vis dar tas etapas. Truputėlį full of yourself. Jo. Ir sako, aš tipo ne egocentrikas. Čia tiesiog, blėt, žinot tie, blėt, kiniški postai, kur... Karbūna. Tie, blėt, nes tu pasižiūrėk į mano feedą, čia kažkas, kokių, blėt, veidų pridėjo, čia kažkas, tai... Kas čia vyko, aš nieko... Kažkas trolina FB ir mano draugų followerių lange rodo kažkieno šiknų fotkę. Čia man vienam ar dar kažkam. PS, gana jokinga. Afirminau. Tu informavai ir tada 7 iš 10. Jo. Invertins? 7 iš 10. Afirminau viską. Va. Antras dublis, spėkit ar blaivus. Mes su Katleriu girti tatyrkės darome čia. Ten Katleriui daro, o aš laikau, matot, tekylos bonkę rankai. Gal ir kokį ratą suvalgęs, nes žandigulis išvažiavęs. Bet manau, kad ne. Bet spėjau, kad ne. Iškip pasaitį įdės. Jo. Taip. Oi, nustabu. Žinot, ko nemėgstu? Porno su per geru scenarijum ir aktoriais. Aš per daug įsijaučiu istoriją ir man jau neberūpi... ko aš ten žiūrėt in the first place atėjau. Nu, bleb, traukta bibi iš burnos. Man įdomu, ar karalienė iš tikrųjų apako, ar tik vaikina. Nu, va. Vis tiek kažkas apie penį. Taip. Vis tiek apie antrą galą. Va, visada norėjau Jurgą įlysti burną, bet ne šitaip. Va, prašau.
O čia toks buvo... Jis filmo plakatas, nu. O tai galvojai, štipo, skylė išsipėjau, tipo, parūksinėme, tipo... Aš galvojau, kad tu gal paėmė ir sugadinai stand, arba jis sugadinai. Ne, ne, ne. Nes kam toks stand? Toks standas buvo, jo. Tai jis idiotiškas. Nu, tai jis, nu, jis yra paduotas debilui tokiam, kaip aš. Ta prasme, yra atspazintas veidas. Taip, didžiulis. Apvali skylė. Taip, čia forumsinėme. Taip, čia dabar se... Okay. Tai puikia galimybė visokį šūdą pridaryti. Ir niekam nekilo mintis, nu, kad... Kad čia glory hole'as. Kad čia didelis, didelis glory hole'as. Okay. Tai va, tai ir turėjau dar tokį puchavykinę lemenę, kurią kažkodėl nešiodavo. Ai, raudon. Bet jis tokį plaikį buvo. Tai kaip šitas, kaip McFly's, ane? Jo. Visą laiką sveikas. Lygiai tokia pat. Bet aš tokį nešiodavo. Bet jinai tuo metu buvo fire. Jo. Jaučiu, kad tuo metu buvo fire. Ne. Tu dabar taip sakai. Man, atrodo, tuo metu... Gal tuo metu per TV3 rodė visas tris dalis ir jis buvo fire. Ne, arba TV pagalba. Nebuvo jinai fire. Ne. Arba TV pagalba, irgi raudonas lemenis. Va, kai nieks nežino, kad prišikai už sofas. Just girly things. Atsimenat, buvo toks fotkių formatas just girly things. Jo. Čia mano prikolai. Jo. Čia susimaišė tavo 13 metų. Jo, va, varom į eksitą gazdint žmonių. Čia Halloween'as? Aš tikrai gėjus, vyrai. Aš tikrai gėjus. Viskas. Liet, kandai į kaklą, draugelis. Spėkit, ar neišsiskyrė. Kameris pakeistas. Jėzau, kaip mielai. Aš ir dėl ko tu taip papausinai? Aš nežinau, mano būdavo toks, kur aš taip ten susipykdavau su pana šulė ir aš ten, ir mano Skype'o fotkė juoda pasidarydavo, žinai, kad taip ta prasme. Pagėdulo. Tikrai. Jisai buvo BLM before BLM. Taip. Juoda kamera fotkė. Visiškai. Va, gal jis... Čia mano fotkė, prašau. Ir... Tose su kitu vyru, jūs ir su pakankamai skimpiai drabužiais. Taip, no. Čia yra mano pirmosios fotkės likusios. Iš, va, čia aš esu, vat, viskas, čia... Jėzų, kamie. Va, čia aš esu jaunas. O tu čia, pavyzdžiui, toj sportiškoj dar fazėje, ar ne? Jo, aš manau, kad kūdas, bet... Taip, čia yra mano sportiškoji fazė. Jėzų, ištirpo smegenis man visiškai, na, fuck. Nu, tai kaip jaučiatės? Kaip, kas gera? Kas gerai labai? Ta prasme, visko buvo ašaro, joko... Džiaugsmo laimės. Oi, pažvengiam, ne, aš tai labai gerai priskrovo vitamino D, ar nežinau, kaip jis vadinasi. Šitą baisumą, kas nors, bet nebegaliu žiūrėti. Ne, man atrodo, kad mes susipažinom su vienas, kaip, bet kada. Man iš tikro buvo, man rimtai, aš, kai šitos postus praėjau, man buvo, aš bandau Zimaičiui rašyti žinutę, nes mes dar šnekėjom ten biškiai apie struktūrą kažką. Bandau žinutę rašyti ir bijau rašyti, kad nebeparašyti tokio šūdo kaip tada. Aš tiesiog sėdžiu ir aš bijau, kad mano pirštai dabar mane išduos ir aš parašysiu, tipo, savaitės dienos yra kaip kurvas ten, štai. Žinai, Zimaitį, tipo. Ir aš va šito taip bijojau, kad aš žinutę rašiau kokias 5 minutės, tipo. Ir aš tada... Tai to PTSD. Būtent, ir aš tada supratau, aš atsisėdau ir aš supratau, kad aš šito Dominiko vis dar gėdijos. Ir aš supratau, kad man jį reikia embracing. Gal dabar biškai geriau. Ne, bet aš dabar, ir dabar čia atrodo net simboliškai, aš negaliu dabar išjungti šito langą. Man tiesiog susifakapino ir jis žiūri toliau į mane ir sako, o tai ką tu dabar į tai? Tai aš sakau, kad aš jį nachui embracingu, aš myliu šitą Dominiką, jis yra koks yra, ir mes visi trys šiandien viens kitą embracingom save, ir mes dabar savo jaunus ir mažus save va taip va laikom, apsikabinę, ir aš manau, čia labai gerai yra. Dėl to, visiškai exclusive turinys, niekas dar nežiūrėjo šitų mūsų nesąmonį, neapžvilginėjo nieko. Ne, jau arčiau jau nebepreisiu. Jo. Arčiau nebepreisiu. Jo, tai primenu, hashtagas cancel Monika. Vis dar galioja. Su nuolaidos kodu Paul Demiko su nuolaidos kodu Petrovas. Petrovas. Kodu Petrovas. Jo, fuck, gerai. Tai ką, žinau, yra kontribi, apsilankykit, kiekvieną savaitę dedam kontentą, hebra, tikrai. Kiekvieną penktadienį įkeliam, kiekvieną filmuojam pastoviai. Subscribinkit, eikit į pas Moniką Instagramą, eikit pas Paulių Instagramą. YouTube eikit. Eikit į YouTube pas Moniką. Monika leidžia dainas ir dabar daro savo solo dalyką ir pati ir studiją įsirengia ir viską, tai stebėkit jos kelionę. Labai zaibys, labai smagu. Ačiū labai, hebra, už šiandien. Ja, ačiū, kad buvote. Ačiū, kad leidote su mumis į šią nuostabią kelionę. No, wow. Į 2.9.11.10. Ištirpau, vapšė. Kiekas nežino, mes žaidėm antradienį gal? Pirmadienį. Žaidė Magic the Gathering. Office ir Monika žaidė ir nugalėjo Igną. Ir Monika, Ignas Igna visiškai sutrėdė į šlapią vietą. Jis man neduoda solidų šampūną pasiimt namo. Ignas net nebesibučiuoja lūpas. Visiškai.
Bet su visais, su niekuo daugiau. Ypatingai su manim. Jo. Taip, su niekuo daugiau. Taip. Aš gal ir sumasinau Moniką nužudyti. Taip va! Bet ar tai buvo, nieks neįrodysit, nei vieno ten nebuvo. Tu ką bet... tik pasakyk, kad tai padarėjai. Tai gal, gal aš ir menulyje buvau, o gal ir nebuvau. Tai čia, blem, aš ką noriu galiu sakyti. Dar galimai ir viskas. Tai vadinama teisinių skydų. Taigi, ačiū labai. KFC, iliustruotai istorijai, lemonai, solidu ir kalnapilio nealkoholiniam. Ačiū to Monika, už tai, kad nužudėjai Igną. Ačiū to Pauliau, kad ją palaikėjai už tai. Ir ačiū man už tai, kad nepalauštų po visai šitais sunkiais kaltinimais. Ir tiesiog išlaikau save kaip... Ir tiesiog mano advokatas toliau atsakys visus kitus klausimus. Tikra closeted homoseksualų vyra. Ačiū. Mes tave labai mylim. Tokio, koks tu esi būtent, va, toks, va, taip. Paulius mane būtų šaudęs su ragatkiam. Gerai, viso geriausia. Bet dabar galimai darysim seksą, tai. Darysim seksą. Galimai darysim seksą. Būdim zanimait su seksą. Tiesiog, va, Petrovas. Zanimatsa. Tikrai už Rusiją. Davai, iki. Labanaktis. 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 Nieko nepadariau. Ką nieko nepadarėjai? Aš nieko nepadariau. Tu sakei, nužudyk Igną. Nu. O aš tik jaunas. Bet jeigu pasakyčiau šok nuo kalno, tu šoktum, tai tu nužudėjai Igną, ne aš. Aš mėgstu, kai mane sveikina. Ar koks skirtumas, ką Monika turi pasakyti, moteris, taigi čia ne. Aš kau, kad mes nefilmuojam. Galvoju, mes čia kažkas auksinės mintis praradom dabar, kol be mikrafą sėdėjo. Kažką apie rožinius peiliukus ir mažą uždarbį. Tai va, matai, aš sakau, pas jį bus geriausiu paustu. Tai nesiparink. Jūs dabar matote kūno kalbą vadinamą užsidarimu. Gerai, įveskit kitą. Jeigu išeina. Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio World Famous Pretty Boy Floyd.